Nu, blėt, vėl eilinį kartą, nu tai pasidėk tą pultą iš anksto. Tai blėt, nu aš nesuprantu, na. Blėt, kiek kartų? Žiūrėk, aš tikrai esu, blėt, paprasta rami moteris, nu bet tu kaip blėt mane davedi, na. Būtų zaimiau, jeigu Rokas, jai tai... Jo. Filmo. Blėt, vėliau užpisai. Rokai, filmo. Gali tą laiką savo pasim, blėt, vieną. Aiškit. Mikrafą pasidėk. Blėt, Davil. Nu, blėt, apiešai, Davil. Mikrafą pasidėk, blėt, užpisi tu mane. Žinoma, pastojai be mikrafo. Davilė, užpisai mane ir tu jau. Ir tu daėdi jau mane. Jie vėluoja, blėt, dar tu čia. Tačiau, blėt, aiškiai. Nukėlė, pusantros valandos. Su gimtadieniu! Su gimtadieniu! Linkime Ko labiausiai nori namų be dūmų. Stonkau, sakyk tris norus ir jie išsipildys šiais metais. Noriu, kad... Nustotų snygt. Noriu, kad nustotų snygt. Gerai, šitas tikrai išsipildys. Rytoj galima. Rytoj išpildys. Savo norus galiu prakiršti. Noriu, kad Ieva labai tykiai išeitų iš namų. Be teismų. Susirastų kitą vyrą. Aš bet blogesnį. Bet ne, tai lietusi visą gyvenimą. Svan, Artūras Svan. Jo, dabar jis jau ką. Davai, davai, davai. Jėvas Svan. Rolkas į Jėvas Svan. Jėvas Svan jau užimta. Swinger Svan. Nežinojai, kad užimta? Ne. Žinu, nu, girdėjau čia gandų vienokių kitokių. Ir aš, man atrodo, mes turim Lietuvoje tą skirybų rebounderį. Kur rebounderį moteris. Skirybų moteris reboundinant jo. Pas įeina visus, kas dar buvo. Nu, gerb ponė dar buvo. Ir tai? Ar tu? Apie kurį tu kalbi? Aš kalbu apie presą. Ne, apie tenisą. Apie tenisą. Ai, jo. Ai, aš galvojau apie šitą. Man Dovilė kažkaip kitaip sakė. Ne, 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 ten buvo disinformacija. A, ne? Ne, būtų nėra pora tėdų kitų. Nes aš girdėjau kitką. Ne, ne, ne baumilą. Jo. Ne baumilą. Aš galiu pasakyti, kad šiandien gavau vieną gražiausią pasveikinimą. Šiaip daug sveikinimų. Bet, seri, bet tai jisai pavojingas, tas biršas yra, jisai net pušinėjo tiesiog. Ne. Apie... Aistę, jeigu išskirsim irgi, manau, aistę... Supratau, senė, viskas. Jo, noriu pasakyti. Uždyką, pamokėlį. Jevute, prašiai surast tau teniso trenerį. Tai žinau. Jo, galės vaikai mūsų abiejų eit. Jo. Nes, kaip pradėk tas vaikus. Eik tu da, kaip šiek. Šiaip gerai sugalvojo. Ne, ir dar aš eis, tiesiog, šiaip, ant savęs padirbsiu. Ne, tai bernu jis nekabina, senė, nes parink. Aš pasilankiau, nieko nenutiko. Sakai, sveikinimą. Gimtadienį, antras noras. Sveikinimą, man šiaip labai gražą sveikinimą, Kisliakas parašė. Daug sveikinimų gavau, video gražus, tu dar nieko. Aš tik galvojau, aš nesveikins, nes čia pasveikinu. Jo, čia pasveikins ten ir panašiai, bet... Kisliakas parašė linkiu ir toliau mėgautis gyvenimui ir nebesugrįžti į pastovį nuo namų vežantį autobusiuką. Blet, man tai tas palėtė širdį. Jo, nes tai buvo gera pabūt. Tikiuosi, kad pandemijos bus dar ir trečia ir ketvirta banga. Kad mes toliau sėdėsim čia namie ir galėsim podcastus daryti. Nebus jokių kelionių, nieks nekvaršins galvos, nebus jokių papildomų darbų. Tiesiog, taip ir gyvensim toliau. Aš tai, manyčiau, nebuvo šitie metai blogiai, tarkim, mūsų trejuliai labai. Aišku, atradimo metai. Nekalbant, kad daug žmonių mirė ir taip toliau, žinai, bet mes tiesiog išpaudėm vašką iš sūrio, blėt. Ne, atsirado podcastas, iš tikrųjų pagalvokit, viskas startavo, iš kart prasidėjęs, kai tik pandemija, mes tik buvom pradėję. 2019 spalio 1 pradėjom. Lyg nujausdami, kad pavasarį mes jau kažką, ir aš dar 9 podcast'e ir sakiau, kad blėt kažkas čia buvo, žinokit, žmonėje. Atsimenat? Jo, jo. Daug kas kad... kėlė, kad kažkokią sukrėtimo žmonėje reikia, taip. Nes per daug visie hujėlina jau. Bam! Ir turim. Ko dabar reikia? Man tai tavo gimtadienis. Žiūrėk, tu gali... Ko dabar reikia? Nieko. Daugiau, kad nieks nebepasikeistų man. Bet taip ir būt. Va taip. Skiepo. Va, palinkėsiu, aš tau, blėt, varam iš Širvintus pasiskiepyti. Ten vis tiek nieks nesiskiepė, bet Sputniko visi laukia. Jeigu Širvintus, aš turim tai, sakai. Menčionis. Rytoj 9 ryto išvažiuojam. Aš paskambinsiu, blėt. Pasuk. Aš pasiskiepiu už vakarą.
Dovilė pasiskėpė. Kokią bybę tu gavai tą skėpą? Dovilė, nes turi nutukimą. Tai aš daugiausiai vaikštau visi, jud... man labiausiai reikia. Daugiausiai judai. Judesinė. Jau pen maikus, kad vaikšto. Tai gerai, visi nori man tai. Aš tai labai noriu skėpo. Šitą tau išpildysim, padovanosim, paskambinsim, blėt, kepeniui. Jisai susidarė. Savo, jisai atiduos kepenę. Kepena vieną. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Ir noriu, kad manęs niekad gelminė nenustotų mylėti, kad ir koks aš bebūčiau. Ai, va, kas. Va. Bravo. Ačiū labai, fainai. Man labai liūdna šventė iš tikrųjų yra gimtans. Ypatingai tada, kai aš negaliu juo švest, man labai patinka pjauti daug ir garsiai, ir šokti, ir žvengti, ir šiandien Taip galvojau, bent jau išeisim po podcast'o, kažkur čia Vilniaus gatvė, žinai, išlenk taurę. Sniegus. Ten, nu, aš iš teniso išeinu ir puga, nesimato nu. mašinų. Galvojau, aš senė, eisiu šiandien už 3 valandų dėl kapų. Man darys peršvęs, tai aš pasiėmiau dantų šepetuką, kad po podcast'o aš čia išsivalu dantis, pisu, man įstato kapas ir atvarau gerts. Į lauką kavinę. Kapas įdėdės? Ne, šiandien ne, tik padarys, man atrodo, nuskaičiuos. Jo, ta visi ir tada gamins mėnesį tas kapas. Kapas ar kabės dės? Kapas. Jėsinsi įdėdės? Ortodonto, ne? Jo. Ir viršų yra pačioj? Jo. Tai švepluosi tikriausia, ne? Švepluoja, kai įsideda? Jo, kai, nu tai per pot, kažkas galės išsimti jas. Ai, jis lengvai išsiema? Jo, jis yra ten glikt ir kaip vampyro dantis, žinai, tie helovininiai, ble. Ne. Galėsi dienos metu Cecilijai paskolinti, nes irgi, man atrodo, reikia. Tai, bet jie gali būti kitų formų dantų. Veikti, senkis, pažandį kauliukas, mergaitiškas. Nu, tai pralinksminkim stonkų, blėt, jisai sėdi, aš tokį stonkų liūdną mačiau pasitin kart per gimtadienį tai Peterborė, kai buvom turą darėm Anglijos jo. Ir buvom Londone, turėjo pasirodymą ir tada kitą dieną Peterborė, Londone patūsinom. Ir tiesiog sėdi travelinė ar travelodžia stonks. Travelosity. Travelodžia, ne? Blet. Sėdi, blet, vaikai Indrė Lietuvoje karočia. Sako, nu varam stonkų užgersim kokio laus, žinai, taip po tavo gimtainis. Ne, na. Akumas, tas Peterborg. Ašarėlė vietų, ble. Dar už 2 valandus ten du padaryt, kad... Man pats blogiau. Du gimtains aš Peterborg'e sutikau. Kažkaip taip suplanuodavau. Du fucking gimtains. Tam, ble, su rūtų duobėjtoj. Kurvo. Na jau dabar nebevarysim į Peterborg'e. O jeigu ir varysim, jis neteis. Ne, nu sen, ten tas miestas, nu toks, nu vai. Aš nesakau apie žmonės, ten jie pats aura ten kažkokia. Aura hujova Peterborg'e. Labai. Kur tik atvarėm pask, nu va čia va, prieš 2 savaitės lietuvius pagavo, kad gulbės valgys, pagavo ir valgė gulbės. Gulbės tai po karalienį priklauso, nu žinai, tai nu Svan bauda. Priklauso jo Svan. Tai bauda davė, ble, nu toks vaibas, kur lietuviai gulbės valgo, nes neturi ką valgyti, ble. Dabar čia sukils visi, ne, pradės jūst fotkę su babkiem. Pamatys. Gerai, siuskit, yra daug kas gerai gyvent, mes sakom, ką girdėjom. Jo, mes sakom, ką matėm. Mažiau parinktas. Kaklai įsikandęs, išsitempęs vienas gulbė. Kaklai graukė. Gerai, o koks tada... Bet aš nesu, aš pagalvoju, dabar vat, galvoju, kaip atrodo Peterboras, aš nesu dienos šviesoj matęs šitą. Jo, aš esu įvažiavęs į dienos šviesoj, tada per tunelį į viešbutį, iš parkingo į viešbutį, atsikeliu tamsu ir tada... Visada, aš atsimenu taip, iš aerouosto nusileidžiam 6 valandą vakaro, važiuojam tenai, atgruojam kažkiam klube, išeinam naktis į Londoną, Londone atgruojam, pam, iš kart kažkaip į aerouostą namo. Mm. Toksai, vis, žinai. Aš vieną esu matęs gražioji dienos šviesoji, tai buvo gimtainis mano, žiauriai šilta, gulbės plaukiojo tais kanalais. Peterborė? To venue, jo. Ten kaip 2 pasirodymus turėjo, man atrodo, ne, per dieną. Per vieną dieną. Jo, ten tada... šiaip lokišinas, fainas parkelis toks buvo. Jo, ten kaip cool, tas teatras toks, teatro sceną visai smagiai ten praleidau. Bet kai atvarėm antrą kartą po 2 metų ar po metų, man atrodo, tą patį, nu, tai buvo... Nu, ašarų pakalinį. Blet, stong, nu, niekad nepamiršiu to, žinai, kur travelodžio tos lovytės, kur užkamšyta patalinė sukimšta į tą, kur
negali ištraukti, turi lįsti kaip į kišenę. Kaip į kišenę. Arba išplėšti viską. Viską supisi. Komforteris kur... niekada neplautas, žinai, tas, kur ant viršaus būna. Ir kur tu tipo atvaręs tik į viešbutį nugriūnint. Jo, ten blėt ir spermas, ir sulčių nakui, ir fekalijų, karočių, ten viską ant jo yra. Jo niekad neskalbė viešbučiai. Jo. Tų viršutinių, tų... Jį numeta, pakeičia patalinį ir jį vėl užmeta, karočią, ant varšau. Tai ir gulis tankelis ant tos lavytės su rūbais, su baltom kojinytė. Kur ką tik rumūnė prostitutė gulėjo. Atsigulis su lenku statybioru, blėt, arba fermeriu kokiu. Ješčia. Je, aš čia kurva. Ješčia. Tak. Ja taip pogodinė čia. Jo, o jinai rėkia, jį pieps, ne pieps, tak. A, bardzo ladne. Teraz bendži turbo. Tai irgi reikia. Petresku, pervesku, permesku. Anta, pepšmė. Gerai, tada pasakykit, kokie jūs geriausias gimtadienis, kokie esate turėję. A, visi kiti. Visi kiti. Aš man kažkaip aš atsimenu labai trimpenktą, vat, kai tu ten, sako, aš atsimenu Mantas Katleris, kad važiavo Katleris gimtadienį, pasiėmė iš kart mikrofą, aš tenisų nežaisiu, bet aš pravesiu. Vat, bet anksčiau... Ai, šitas geras. Tenisų tas. Šitas gimtadienis. Aš vėliau atvažiavau. Marčiulionio ten to... Dubingių tenis kažkam klube ten uždaram tam. Man jau čia 18 geriausias buvo. 18 gimtadienis? Nu toks, labai, labai įstrigęs, labai gerai. Gerai atsimenu, buvo mažiekėsi toksai restoranas senasis Rojus, mano mama tenai dirbo, savininkas pažįstamas. Mažiesis Rojus. Senasis. Ai, senasis. Jo, buvo labai geras restikas tuo metu ir mano 18 gimtajam progą leido man ten švesti gimtajam, tai ten padarė viską už šikarnai. Ir mes ten šventim, žinai, 18, kur žiūrkiai praeisim per nuotraukas, dar pasimatysim, bet tokie nagli. Ir kadangi mažiai yra mažas Kuveitas, daug ten visokių durų. Jis tonksus per kiekvieną podcastą vis skirtingą pavadinimą. Nu, kadangi mažiai yra didys šlichinus. Nu, kadangi mažiai yra srūtų dabė. Čia Peterboras yra srūtų. Tai, ir ten... Daug visokių, žinai, dėdžių rimtų su bernais ir mes švenčiam gimtadienį ir vienas iš tų rimtų dėdžių atvarė. Mes duris išsirakė. Bet pažįstat visus rimtus dėdžius, ne? Taip, taip kaip ir pažįst, bet jis manęs... Visus du, sakė. Na, neseniu. Kelba. Mažiai iki kūro. Tai įvarė, ne įvarė, jisai atėjo prie du... Ir žinai, kur mano medinis storos duris, bet stiklas toksai, kaip dvigubas. Ir jie ėjo, beldžia. Mes vieni pats be jokių apsauginių nieko užsirakinę, žinai, seniai. Aš jau žinau, kas ten tokie beldžias. Aš prieėjau prie langą, sakau, uždaryta, blė. Kaip pisa į stiklą iš kumščio. Eik, sonahai. Jo, tai paskambinau tėvui ir... Ir tėvui, ir motinai, man atrodo, tai jie, tai tėvus pažino, manęs tai nepažino, žinai, kad aš jų vaitai. Blet. O tai gerai, tai ko jie, pavyzdžiui, norėjo? Jie norėjo eiti vidų, blet, pašvest, žinai. Su aštuonelikiniais? Nu jo, nu sen, nu, tai jiem buvo kokie trim septyni tada, va tokie mūsų metai. Ar tai kur va šūsį? Jo, kaip aš prisimenu, kaip supisdavo kartais dūsą. Daužo duris. Mes atsimenu, šimtadienį švenčiam irgi, blėt, taip, žinai, kur ne, daugiau žmonių net negali tilpti. No. Ir pys ateina kažkai seniai iš viršaus, iš biliardinės. No. Ką čia dar? Ir tu iškart supisi to visą vaiką. Jo, galvoji, kad čia atėjo karaliai, blėt, žinai. Mergas pradeda tas aštuoniolikinės no. Jos nenori. Galim, tos ten laužas, arba kitos bijo eina su tais seniais būt, nes... Jo, va tas va jaučiu chujaviausiai yra, kai tu aštuonelikinis, tavo tos draugės vis aštuonelikinės ir atvarė 37 metų seniai, jie ten praskanuoja bernus, visi lohai, žiūrkiai visi, dažytis plaukais, gerai, ką, tavo 18 yra jau mergait. Na. Gerai, išgerksiu dėdį, blė. Ir tada visas traukos taš, čia pasidaro kaip jėdas kelė. Jie, yeah. Kur tipo, nieks nenori žiūrėti, kas ten vyksta, jo. Bet vis tiek bet ir senis... žiūri, blė, kas tarp to senio ir tarp aštuonelikinės. Ir jisai mostas. Dar bandydamas prieš ją parodyti, koks jisai vierkas yra, pradeda stumti ant klasiok. Čia tavo klasioks? Ne. O ko iš tik nuplaukus? Ar iš tas penį pradėjo? Ateik čia, girdė. Su raudonai šortais. Ateik čia. Nu, kūra, kūra. Penį. Ir tada, nu, tai ko tu čia žiūri? Tai 18 vis tiek buvo geriausias, ne? Ne, tai tik tas vienas incidentas, bet šiaip buvo smagu. Po to, ką aš žinau, praeitis metas labai smagus gimtainis buvo. Labai, tai nebuvai tu. Ai, plungiai? Jo.
Ble. Jo, kai Aistą magistrin rašė, karoč, mes gėrėm trysę kitam kambarį, o jinai kit, antram kambarį rašė. Ne, čia ne tas. Ai, ne tas čia? Ne. Ai. Čia kur... Ai, ai. Kopustienį kitą dieną nieks nenorėjo. Ai, tas daryti. Ne, fainai buvo. Da, man, nežinau, visi nusiseka, kai geras oras, kai išvarom. Tau zaibys, gegužės trečia. Rolka, kada tavo gimtadienis? Gegužės ketvirtą. Nu, tai jums zaibys, blėt. Man sausio aštuntą toks, kur ne per daug. Manau, jaką savaitę. Tu taip nuvertini dar. Aš manau, reikia atgaivinti tą tokį, žinai, nes šiaip savaitę jau palsės. Jo, kai 3000 atvejų per mano gimtadienį buvo 3000 naujų ir pemirčių. Žinai, kurį atsimenu tau? Su gimtadieniu. Linkime mes. Tamų bedų. Kur distilerijai buvo. Atsimeni? 30. Tas labai geras. Jo, ir išparėm po to iš karto į Miami. Aš atsimenu, blėt, saulė šviečia. Mes visi ten atsimenu marškinukai, švarkas, karšta. Visi tos švarkus nusijėmė. Karšta, laukė stovim, juokėme, saulė kepino. Blėma, va toks voras turėtų būti. Jo, laukė, viduje, hiperbolė groja, švatukai. Belenkai, belenkai. Mano šiaip, tai 18 buvo geriau, mano jaučiu blogiausias buvo 18, nes mano mama niekad neleisdavo tipo hatai išvesti. Draugų pasikviesti. Draugai galėdavo ateit skompalošti, bet ne, kai jos nėra, negali jokio tūso būti. Bet aš ją suprantu, aš pavyzdžiui pats irgi dabar, kai esu jau saug žmogus, aš labai nenorėčiau, blėt, kai grįžti ir toks tūso kvapas. Žinai, kur grįžti, tarkim, iš dviejų, iš Pauglių, kojai, dviejų, jo, dviejų dienų, ten alus, tarkim, iš Palango. Kai lygus alus. Tarkim, iš penktadienį Palangą su Jėva, žinai. Grįžti ir, blėt, kilimas alum smirda. Jo, kilimas alum, kažkas sudaužyta, blėt, kažkas prasmirda, centras, aparatūra draugelio atnešti, kur žinai, kad jau kalė. Nereikalingų daiktų, S9 kolonkės pastatytų. Jo, S9 kolonkės. Mašinos senis svetimos kiemės stovi, tipo, kur nesupreikia. Tavo lovai mėgota, blėt, va, šitą, tai kur, va, nukinks, nekaškai. Ir kas nors apsimyžo dar lovai, maž to, kad pasipiso, dar apsimyžo, užmygo, žinai. Jo, tai mano mama pažadėjo išeiti su hachaliu, tai po leisti man 18 švesti. Ir tą savaitę jinai ieškojo zakabų, kaip prisipys, kad neišeit. Žinai, kad tipo, jeigu aš tik kažką pasakau, jeigu tu šitai, blėt, bus, niekur nei. Žinai, tas... Gerai, tai buvau jau... Terorizmas. Jo, tai buvau jau, blėt, ten auksinis šilkinis. Ir vis tiek, karočia, kažkas... Tai, sako, tai tavo, žiūrėk, pad... Bet tai čia, sako, nesėdėsi, čia... Sako, tai kodėl muzikos negali būti? Sako, Arnoldus atsineš centriuką. Ne, jokių muzikų. Sakau, tai kaip mes, prieš, nu, ne, blės, kaip mes švesim be muzikos? Ai, tu čia atsikalbinėjai, karočia. Ir dar tada patėjus ant viršaus, žinai, blėt, viskas, na, niekur neįsim, karočia. Ir ten valandą dar aš ten sais ginčiaus, bet supratau, kad tiesiog jų plans ir nebuvo. Kažka, ja. Niekad nebuvo jų plans išėjai, tiesiog reikėjo prisipysti kažkaip, žinai. Ir jau draugeliai visi jau ten seni... Braižuose aplinkiu. Jo. Jau ten, žinai, prisipirkė cazų, prezi, kur starkos. Ir buvo mano ta literali gimimo diena, kur atva... Nu, tai, ka, tai sako, varam, nusipirksi, davai varam, antel... nes man atrodo, man pirmam suėjo 18, tada varam, nupirksi, gert ir varysim. Sakau, blėt, nelabai išeis, žinok, nes šitą tą papasakojau, tie tokie, nu, supratau, padavė skustuvą. Žinai, dovanų, joje skustuvą. Žilėt. Nu, tai ką darysim, sako, tai einam, bent gert nusipirksim. Nu, sako, einam, blėt, bent tiek, žinai, kiemį pagersim. Nu, jau prisipirku visokių ten sidrų, blėt, žinai, atvarau, padedu viską, karočia, tie eiliai stovi. Pažymėjimą, parodykit, parodau. Alkoholį galima pirkti dieną. Po gimtadienio. Vis, o, aš dar toks, blėt, nusibaudys visą sidrą senę, visą sidrą einu, jau, blėt, vos nešurė ir dedu atgal. Žinai, kur dar galėjau išeiti tiesiog, žinai, kur fuck you, blėt, ir išeiti. Aš dar dukelis, viską atgal, blėt, ir lentyl. Blėt, nu, va toks, man 18. Vieną po gimtadienį pardavėjo, tai pasakė. Jo. Blėt, tikiuosi, kažkas negero atsitiko. Aš nežinau, gal tokie įstatymai. Bet apie piso, manau, tave, žinok. Gali būt, blėt. Čia pats įdomumas, ten tas paskaitau, dvim vienas sueina ir kazino. Ir nu, tai gali, ei, negali kitą dieną, tipo. Suka, dar ta jaunystė tau. Taip, seniai. Jo. Nes matėm, mes ten linksmė atėjom, blėt, rėkiam, žvengiam, žinai, gal aš jiems supisiu. Padarysiu. Yeah. O gal tu vakare gimęs, žinai? Tai tau valandą skaičiavo, žinai, kaip būna. Jo. Bet aš 18
Tai tiesiog nuvarėm pas draugelis ten pripriėmę, bet nu toks, taip pasėdėjom toks. O mes kalbėjom apie 18 gimtadienį kažką. Aš atsimenu, kad aš pasakojau, man atrodo, kai viršuliškėse už mano namą buvo toksai, kaip čia pasakytojo, pobūvio salė, vadinasi seife ar kažkas tokio, kurio pačioj basikas, viršui kažkoks tai tokia aikštelė. Kur sumėtė viską, ne? Senė, kur ale trysė šventėme ir aš galvojau, kaip gerai prasisukau, nes aš paėmiau tipo, už tą vietą sumokėjau ten, man atrodo, 600 ar 400 litų. O pats bijodavo eit pirkt gert, žinai, galvo, kad tipo, ne, kažkaip čia prigaus dar kažką, o draugelis sako, aš nupirsiu bambalių alaus, kitas aš muzoną atsinešiu. Ir mes trys atsimenu, žinai. Ten tie vat, su dirtiniai balį, kaip Mortal Kombat, vienas ledą valdo, kits ugnį valdo. Ir ne vienas jo, draugysi draugelio prisivedė, prasidėjo neaišku, kas ten tipo, kas ko prisivedė, kieno koks draugas. Senė, vieni myžan akmenų per pirtį, blėt, kiti kokia? Nešioja senė. Vieniai pirtį, iš, blėt. Jo, graužia akis, senė, kažkas bando drabužius džiavintis. Amelginus, blėt, nesimestas. Kažkas kibirais neša vandenį į antrą aukštą, tos, kur nesimaudo. Aptaško, mirgos ten kažkas atėjusias, žinai, pysų kybirų vandens, pff, blėt, visur vanduo, iš baseino pusė, baseino nėra, pradėjai baseiną myšt, čia, iš antro aukšto daiktų smėtit, plasmasinis stalas, plasmasinis kėdės. Kas tada yra, blėt? Pasidarė senį, jo, pradėjo šokinėt, kažkas, blėt, užšoko ant to stalo vandenį, blėt, susipiso koja, kraujas bėga, tada baleinas, geltonai, raudonai, žydras. Rolko, tu atsimeni, karačiu, kaip mes šventėm Indrės kažkelintą. Ir kėdė įmečiau, jo, ir pabaigsiu pasakot, žinai, jo, ir aš šortus, žinai, palikau, blėt, šortus, piest, ir buvo užstatas 200 eurų, žinai, paliktas. Litų. Litų. Ir mes ateinam su tokiu doncija, tipo, labą dieną, net apie tą 200 litų ten užstatą net negalvau, nes 600 buvo nuoma, man tada 200 užstatas, gal ateinu, gal šortus radot? Daug. Radom, ir ateikit su to Rolandu, kuris šio nuomavosi, mes dar turim pakalbėti su juo. Gerai, ateisim. Seni niekada. Net ten sutraipus. Lanką darydavau. Važiuodavau, jo. Pirmąjį 16 gimtadienį buvo 60 žmonių balių. Daubarių pirti pasirinkti. Ten, tai čia mažiai ir plūkė buvo. Visi nori ją. Ir kurva urnikiai sumėtė irgi visus baldus į baseiną. Piderastai, blėt. Ir dar nepasisakė. Na. Ar urnikiai kažkai gauja? Ne, du bratkiai kurva. Jo, sukos, blėt. O tai rolka, blėt, senit, man taip jėkinga buvo švenčiam Indrės gimtadienį. Buvo fotografai paimti ten, žinai. Atsimin, fotografai tie, kurie į žurnalus fotkino. Sena tvarka. Ne, bet jau buvo po antro koncerto, sen, atkoncertavo Rondo, atkoncertavo naktinės personos, tada aš tik pradėjau mėtyti. Ja. Tie visi fotoaparatai buvo išvažiavę. Ja. Ir Rolka tiesiog, nes kėmė tas stalaikai, buvo nuotrauka, kėmė tai, kėdas ja. Ir Rolka toks, op, biškį prastampyt, op, op. Kėdė už atlošo. Žiūrė. Bet tada daug, žinai, kaip, jo, čia, va tai va pastatas yra, ir va čia va yra žaluma, ir viskas, nuo čia pasada. Kart vanduo. Vanduo. Čia grapeldoris. Ne, seni, naktižybis. Naktižybis, jo, naktižybis, tu labai tipo prabangi vieta. Na, ta kėdė vidu. Blėt, Rolka, ką darai, kažkas įlindau, paėmė. Aš toksai stoviu. Vėl. Man atrodo, aš nebaugiau. Nes jau Rolka tas marškinukus, žinai, prasegis tas, kur man Pablo Montoya, you killed my father. O aš galvoju, žinai. A nebuvo taip, kad prasidėjo kėdžių mėtymo varžybos tada, kas toliau? Aš neatsimenu, bet aš atsimenu tokį dalyką. Aš galvoju, blėt, ką vat prisiminsim iš šito? Kad su malus par neatskridom. kad buvo Rondo ir naktinės personas. Vat, kad stalą kėdė mėčiau, blėt, vat ir prisimenat. Prašau, blėt. O dar apie pirtį, blėt, prisiminiau, kai sakė, kad tipo, ten myžo ant akmenų, buvau, esu ant kiek pripisęs. Prisimintina, kaip, blėt, o jūs netikėjot. Liko, užsiliko. Taip, aš tau sakau, čia labai svarbu, kažkaip pažymėt. Tai esu ant tiek pripisęs. Gesintuvą išpis, pavyzdžiui, megamajam, sen, čia klasika. Jo, gesintuvą, tai esu ir prisnygi. Sen, mes atsimenu, kaip, ble, greitai pabaigsiu dar minti, aš atsimenu, kai mes važiuodom, vat, Red Bull'iu, galvom, gavai, Pauliakas dar dirbo Red Bull'iu, distilerijos. Laimis, Valdelės atsimenu, ir mes važiuodom į Palangą į Eksitą grot, o babkių duodavo ten, nu, tipo, ant 2-500 litų, ir mes ten viešbučio pasiimti kažkokio net negalėdom. Visą laiką bandydavom glaustis pas draugus, taip pas Ramą, taip pas Ženką tokį, ir atvažydavo Red Bull'io hebrą ir pasiimdavo Basanavičius gatvėje centre lašas, tipo, žinai. Aha.
Ten vos ne viso aukšto, ten kambariai skirtingi. Nu ir mes pas juos ten glaudžiamės, žinai. Seni, blėt, tokie dalykai darydavosi ten, kur, reiškia taip, prasideda tūsas, kai grįžtam iš eksito, penktą ryto įsivaizduok. Paškį uždarom į spintą, spintą užvirčiam ant durų. Žinai, paškį, jau, hebra, tik neišėkit. Sako, blėt, nejaukų kažkaip, žinai, mes tą spintą, seni, paguldom taip šonom, Va taip, va, jeigu ne taip, taip gulėjo, pakėlėm, žinai, paguldėm taip šonu ir išnešėm į kolidorių ir resepšiną. Pastatėm, užrėmėm durim, blia, atsendėm, nu, labai negražiai. Paskui aš atsimenu, antrą naktis grįžtų, kad tipo, jau nebenakvot, tipo, kambarį nebeileistų. Tai paėmė, senė, paklojo lovą, resepšinį išnešė, kaldras, pagalvės, tipo, žinai, iš kambario. Va taip, va, kai užlipė antrą aukštą resepšinas ir taip, va, lova paguldyta, žinai, padėta. Tik būkit gerai, jūs sako, į kambarius neikit. Nu gerai, neisim. Ir mes jau taip su jais sugulam, senė, ir išbėga Pauliakas su lygintuvu. Žinai, blėt, nukloja lygintuvo prie krūtinės. Kur babkės suka? O tu, aš žinai. Aiskaitis buvo, ar ne? Ne, bet jisai jokavo, taip, aš nekaip būna senoviniais laikais, ja, neiškia, kai tu aiškindavai. Aš seni su dviem lygintuvais, taip, žinai, daryčiau. Oi, žodžiu, nu, atsiprašau. Ne, yeah, tai aš tik vieną norėjau pasakyti, kad kai grįžinėdavau dar studijų laikais į Panevežį gert, nes Vilniui, nu, ten, tiesiog, buvo pirmi du kursai, kai, žinai, visi varo atgal į tėviškę. Nes tėvus, blėt, išsiskalbė ten karočių rūbų. Nes nei babkių neturėdavo, nei draugų neturėdavo, nei kur įeidavo. Jo, neturi babkių, ten barakė, kas lieka barakė gerą, kas nevaro, žinai, taip, į savo tėvoniją. Ir geriau su jaunimu. Ant tiek pripisau rašę, kad jau pradėjo bėnė man ieškoti, sako, blėt, sako, dingai greit, po valandas. Karo, bėnė, pradėjo, čia draugas? Bėnė, draugėlis. Tai sako, pasirado mane pirtį, aš, karočiu, pasiems akmenį tą ir šneku kaip su telefonu. Bet taip, be jo, čia nerifinimus, nebai, ta prasme, šnekvirčiu, ei, žiūrėkit, bai, ir pana, jisai tiesiog įėjo į pirtį, aš, jo, aha, gerai, tas fūrus, pakrauk fūrus, kad aš man ant tiek blėtas. Tik išgeras buvo, tie arklėjų. Fūrų, tie fūrų reikalai ant tiek, kur aš vienkai blėkberį akmenį pirties pasiemiau ir reguliuoju blės rūtų. Eis manas, blė, reguliuoju. Blėt, šiukiu, tai... Akmenų gynėjai. Tai aš galvoju, tai ačiū Dievui, pirties nekūrė, blėt, nes aš girtus, tai tikrai būčiau deganti, blėt, žinai pasiekti. Ragelių kalnas sudėjo. Bandai, senė, aš įsivaizduoju. Bandai. Žinai, visalaipis, žinai, kaip būna girtai, aš atsimenu, kokį nors girtą tėvą sutinkė, blėt. Jo, ir jisai, ne, nu, po vieno karto, blėt, neįsitikina, kad karšta. Ir nesupranta, žinai. Žinai, kas yra pikčiausia, kai tu, pavyzdžiui, kėpi kažką blėkoj, užsidedi tą pirštinę, žinai, padedi, nusijam pirštinę ir toks pamirš, žinai, taip pat bandi tą gogelį, mogelį, blė, tą kugelį atpjauti ir pjauni tą judą, pist, ai, va, dėl ko. Jo, paėmė, į blėką ištraukė pirštinę, visi peilį pasiėmė, už blėkų, blė, kurva, aš tai už ausies visada, nebandėt? Ne, ku nebepadeda, kai oda nueina ten limpa prie 300 laipsnių įkaitis metalo, tai... Yeah. Aš kai dirbu Amerikoje tą vasarą prie burgerio ir krosnį, mano buvo darbas įkišti bandutę į krosnį, tai kai jinai visada įkaitinus buvo. Ne, aš kokį 12 vietų buvau nusideginęs ranką, nes jinai, a čia grilius buvo ir čia padešinė ta, žinai, taip pat jeigu sukiesi, tai va čia jau galvau, randai visam gyvenimui liks, bet praėjo, bet toks... Užgydė. Aina, na, kaip užpisa nusideginti ir toks, jį, blėt, leduk, man leduk reikia ir tada su viena ranka, su viena ranka, blėt, grilius. Ir tokia moteris darydavo paelijas, žinai, toks didelis, didžiulio keptuvė ir pas ją vat, visos rankos, o tokiais dryžiais buvo, žinai, išbaldotas, nes nai, kai imdavo tą keptuvę, matyt, žinai, kaip kažkaip dedi arba gal bandai pranešti pro kažkur vis prilėti, tai baisi, seni, va, tai va, visos rankos buvo nudegintos pas ją, toks family business. Blevet krūtai, profesinė liga tokia, žinai. Ką tu veiki gyvenime?
Ja. O, paelija masta. Paelija. Ir tokie, žinai, kai kiaušinius dažai su ryžiais, jo. Tai čia irgi nudegia ryžiais, tai tokiais kvadračiukais, sakai. Tai padarom, žiūrėkit, per traukėlę ir eisim prie fotkelių gal savo. Davai, vaikystės nuotraukų šiandien kiek turite? Surodysim, nes buvo komentaras, panas darė, kad jį parodė savo vaikystės fotkės ir žmonės rašė, kad norėtų pažiūrėti, kaip mes vaikystės. Visada vaikystės nuotraukos. Ir pasipjaustam tortų. Būtinai. Pasipjaustam, pasipilstam, smulkinam. Įvažiuojam. Pradedam podcastą. Podcast, jest. Su gimtadieniu. Jau man atrodo žmonės jau prasakinėjai. Nu gerai, gimtadienis. Jau supratom. Nu gerai, supratom, gimtadienis. Nu, kur, nu ir ką čia, laiko mum linksma, tai mes negalim žiūrėti. Aš gavau dovanų dabar iš Fantazijos LT. Na, Fantazijos LT yra labai gera vieta dovanoti, pirkti dovanas ir neišimtis yra ir gimtadieniai. Na taip, pavyzdžiui, mano gimtadienis. Tarkim, kad ir tavo gimtadienis. Sekso manijako labai geros dovanas. Rolkas, skaitai, ką ten skaitai, žaidimas? Ne, labai įdomu parašyta hashtagas 150 years of vibes ir vibratorių reiškia tokius. O yra pirmieji vibratoriai parodyti. Kokiem? Yra pirmieji vibratoriai parodyti. Ne, žinok, visi labai gražus. Garu buvo varomi. Jo, jo, tas ne cyberpunk, steampunk. Steampunk, jo. Anglių prikiši. Prie traukinio reikia pajungti, kad veiktų sen. Jo, jo, jo. Man tai su gimtadieniu nenustok žaisti. Ačiū. Gerai. Tau atvirukas, tai kaip nesuglysiu gal pasakęs, jeigu ir viskas tau čia yra, žinok. Ne? Nes pasižiūrėk, kokie yra šortai, senė, odiniai šortai. O, dviratiniai šortai, lateksiniai. Nu ne, čia į papludimiai, senė, vasara. Būktų ramus pležankės. Pležankės. Kaštonė, na, tai atsisėsi. Man du su tūnu ir vieną vegetarišką. Dvigubų tūnų. Man du vieną su dvigubų tūnų ir vieną vegetarišką dvigubą. Matau, kad visai su mantelis. Peksai, karočia, vis dar vasarą, odiniai šortukai. Meškirė pasiėmė senė iš to šortų. Bet jeigu tu šoktum su jais maudyti, jie dar labiau susitraukti. Nenusimtum tu jų, blėt. Aš grėsai atsistoja senė. Ant bangos, seniuk, ant bangos tu su jais turėti. Taip. Žiūrėkit. Akinukas tokius nedidelis. Darom paktą. Jeigu varom šiais metais į ant bangos, ne tas yra nidai? Būna jo. Jo. Jeigu varom šiais metais į ant bangos, galim rengtis tik iš Fantazijos LT. Negalim rengti savo rūbais. Trust your club. Gerai. Gerai? Tinka. Deal. Deal. Bet, blėt, don't take it lightly. Aš jeigu pasakau, blėt, taip ir bus, žinau. Aš esu persirengimo, blėt, kamufliažų meistras. Sherlock Holmes, blėt. Išeisim kartu, nebematysim, neprasim tavęs. Bet davai padarom kažką įdomaus ant bangos. Nes aną kartą nuvarėm, taip, buvo fun, bet toks, taip, patrypinom, pagėrėm, karočio, davai apsirengiam, blėt, ką nors. O pradėkime nuo to, reik varyt? Aš manau, kad nebus šiais metais. Kodėl? Nu, daug žmonių negalima. Daug žmonių negalės. Jo. Su skiepais, blečiu, visi jau galės. Ne, bent su skiepais. Su skiepais, su žaliais pasais. Ką dar turim? Davilė, va, pasiskiepi. Taip, toliau yra masažinis aliejukas, tarp kitko, hybridė šiuo metu fantazijos.lt ir pačiose parduotuvėse. 25% nuolaida visoms masažo prekėms. Aš kai pradėjau drožti, tai nebegaliu nustot. Taip, eglė minkštesnė. Eglė minkštė. Ne, aš jos atradau, tai angelai tie mane. Atrado. Pradėjau drožti ir šitą tai aš jau žinau, aš tokį paaiškinti. Čia yra masturbacijos tas gėlis. Gėlis. Jisai šiaip seksui labiau naudojamas kaip lubrikantas, bet mum trim jis ir masturbacijos. Sensitive glide. Lubrikantas. Taip. Jo, nes aš žinau. Kiti, blėt, seksą daro, blėt, mergas. Na, kai tas seksas, blėt. Aš nesuprantu, nepagaunu aš to sekso vaibą. Seksas yra so 2005. Masturbacija yra, blėt, 2005. Ir va, choras, senim. Chorus. Jam, jai, pultas, visi reikalai, žodžiu. Aš tokį jaučką nesikišiu. Ne, tai tau niekur nieko kištis ir nereikia. Išikna. Čia bliutūpa? Išikna. Ne, jisai įsirėda taip, kad dalis yra viduj, dalis išoriai. Mhm. Dabar jau supratau. Įdėdi po to. Tik jau skariuką įsiverti. Tik tai tuo metu suskausti biškį. Ir įdėdi tą mažiukį. Rolka, tu kai spenelis esi auskaras įsiverti, ne?
How you do? Nusėmėjau. O vis dar turi? Ne, išsiėmiau, bet nieko, nu aš tada buvau irgi stadijai geroj, žinai, kaip tu per podcast'o baigoj būni. Laiškų, į laišką. Laiškus paskaito. Skaudžiai turėjo būti. Ir žinai, kas skauda labiausiai, kai matai, kad kraujas bėga. Kai taip, tai pastovi nieko, bet kai pamantai, kad kraujas bėga, supranti, kad tau, žinai, nesmagu yra. Spenys. Spenys. Sudorotas baisiais penys. Baigėsi jau čia? Jo, ir čia jau maišelis tau yra. Ok, tai 25% nuolaida visiems masažiniams, tepamiems aliejams, lubrikantams ir panašiai, Fantazijos LT. Nenustokite žaisti, ačiū jums už net ir per gimtadienį. Jo, jo. Per gimtadienį dar labiau turėsi, blėt, 4-0 gelminį aplošti. su Philadelphia rankinio rezultatai. Lošiu su Philadelphia 69ers. Apie va rankinį užsiminę, klausykit, mes buvo linkėjimai dar kartą rankinio rinktiniai buvo, man buvo labai smagu ir didelė garbė ateiti rungtynės, taip labai su, kaip čia, užkelia meilę sportui, kai tu ateini ir dar rinktinė laimi. Tai buvo tikrai spūdinga, labai smagi pergalė prieš Islandą. Ačiū jums labai už tai. Ir sveikinimai gerai sužaidus su Portugalais. Taip. Jo, labai, žodžiu, iš vis sveikinimai, blėt, visų pirma išėjęs Europos čempionatą. Pirmą kartą nuo 98 metų, tai, realiai ir Lietuvos rankinis grįžta. Seniau buvo čempionatė Europos negu Žalgiris Eurolyga. Eurolyga. Tai aš tik tai man, noriu, vat, jum vyrukai dar ačiū pasakyti, kad mes varėm, tu čia pakvietėjai, bet man rankinis, va taip aš atsimenu rankinį, šulioj, kad mergos žaidė rankinį ir dabar vat, aš buvau. Ja. Va toks, toks tarpas. Ja, ja, ja. 20 metų tarpas, kai aš pamačiau nuo mokyklos salės rankinio iki profesionalaus rankinio ir galiu pasakyti, kad man labai patiko. Labai iš tikrųjų azartiškas, įdomus, intensyvus sportas. Iš karto pagauni taisyklės. Jo, nėra taisyklių. Nėra taisyklių. Jeigu, tokios... jeigu metą, meti jau ir tave stumia, ten būna 7 metrai, kaip aš suprantu. Jeigu nemeti, o tik pagauna apkabina, tada bauda 9 metrai jo. Ir viskas. Blėt. Kadangi sportas kontaktinis, įdomu žiūrėti, taip aš žinai, nes toks pakankamai to visą laiką azartas agresyvus kažkoks tai yra. Rezultatus dažnai keičiasi, nereik laukti fulį, žinai, kol blėt, ar įkris, Krista bankė, karočiu. Tada gražu, kaip kamuolys praskrodžia tinklelį, žinai, toksai. Arba netgi, kai štanga, blėt, iš viso štanga. Man tai, žinai, kas labiausiai buvo patiko, kaip, reiškia, jeigu vartininkas atlaiko smūgį, wow, visą laiką nustembi. Nes jau kai eina, atrodo, kad bus 100%, bet jeigu vartininkas ištraukų... Morkis, kurva, Morkis, blėt, vardą, atsimėt vardą, Morkė. Aš irgi, da, atsimėt. Bet Morkis, na. Morkis, nes Morkį vadina. Kas Garočiai, aš supratau, kad bus epic, kai tik atvarėm, man atrodo, pavėlavom biškį, ne? Net nes iškart ten... prasidėjo. Jo, jo, nu žodžiu, bet himnų negirdėjom, atvarėm iškart prasidėjo. Ir gal tik du golai įkrito. Ai, Danas Malašinskas tapo visų laikų rezultatyviausių Lietuvos rinktinės žaidėjų. Jau, blėt, rekordą mes vidnesinom, žinai, tai buvo. Buvom jo, liudininkai. Dar 2-1, karočiai, mes jau viskas, jau rekordus Lietuvos pasaulio, karočiai. Tai... Aš iš karto Instagram'e follow tipo jiems, Facebook'e už follow'inau, žiūriu čia nuotraukas dedasi. Labai smagiai, žinai, kaip būna ten kažkas, tai pavyzdžiui, kas didelis sportas ir jeigu palaikai komandą arba žaidėjus, nu ten bybis sulauks atsakymą. Iš ko nors, žinai, čia žaidėjai parašė, kaip faina, kad buvo, ačiū, kad žaidėjai palaikė. Žaidėjams. Fantazija LT, žaidėjai. Aš šiaip, nu, ble, to rankinio community yra labai cool tokia. Nebuvo tai, ko, o čia tie atvarė, dabar trysia, čia kažką vaidina. Faina, kad jo, baigės varžybos, hebra, blėt, jūs čia sėkmė atnešė, davai atvarykit visą laik, žinai, taip. Nes buvau, pavyzdžiui, Panevėžy nuvarėsi salės fulės varžybos, nes Panevėžys čia prieš 3 metus ten, nu, kapojasi. Futbolas kaip buvo. Jo, futsal. Futsal. Futsalus. Tai nuvariau į Panevėžį pažiūrėti, žinai, su Vyčiu lošia, man atrodo. Karočiu, nori praeiti tiesiog pro du žmonės, nu, matu ten tokie, su jo, jo. Panes, visko, bet nu, man praėjus reikia praeiti, žinai, tipo, aš taip atstovau, atsiprašau, geri, tas Katleris nori praeiti, naktas, tas, žinai, vienas kits, pašau naktas Katleris. Gerai. Blet, kokį dalbąjį. Per blet, per kitą, žinai. Senai.
tenis, ten, nu, kur net nesinori eiti varžybų, žinai. O aš... čia, blė, trankinė, visi, na, laimingi, karočiai, visiems zaibys. Žmonų prie, giminių, ten, žinai, nu, tai šimts penkvietimų. Aš manau, kad ten daugiausiai ir buvo federacijos sukviesti žmonės. Jo, šimts penkvietimų buvo, nepardavinėjo bilietų. Jo, bilietai neparduoti. Ir labai jautėsi tas, kad palaikim, žmonės iš tikrųjų yra ekspertai to sporto. Ir aš galvodavau, kad tik tai kašyje Lietuvoje būna toks palaikymas ir taip supranta taisyklės. Ne, bet kokiam sporte yra, bled, seni veteranai, jo, kurie jo. Viską žino, kurie nuėjo pamyšti, išsitraukė bybis vien šalia kito. Vėlgi, kurva, yra vis, na, pimpalo. Aš nespoju, va taip, va, blė, bet 2 minutės, blė. Hai, tu, blė, išėjusi, na, va taip, va, kurva, yra vis, metą. Ką jie, blė? Mynė, va, linija per tiek mynė. Na, kurva, tas neva, eik, tu, blė, išėjusi. Žinai, kai jau ten lygo kelias minutės, kur kiekvieną švilpuką, visi stoja, aš nesupratau, kas vyko. Jo, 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 ką jie sako, blėt. Man irgi taip atrodo. Man irgi taip atrodo, ką jie sako. Ne, bet kad 2 minutės išvarė, blėt, kur... Karočiai, Islandas pasavo, pataikė lietuvio koją ir 2 minutės lietuvį švarė, blė, aš to tai nesupratau, karočiai, visiškai. Ne, čia žinai, vis tiek yra nupirkti, vis tiek yra top 10 komanda, jie čia į tą Lietuvą atvarė, galvoja, jie čia pasileis mums. Gerai, kad kažkas gal sužiūrėjo, kažkas kažką padarė, kad laimėjom, žinai, vis tiek lietuviai atstovėjo geriausiai. Bet, jo, ekspertus man buvo dar įdomiau žiūrėti, jo, negu buvo, kad atvarė gelminį, nu tikrai atvarė labiau, kad nu, nes vaikai varo, kad vieno namie nebūtų, atvarė, prisijungė. Bet aš nuo pirmo kėlinio pabaigos pasijungė gelminę, ten jau aha. Su visom skanduotėm tą susilankščiu, žinai. Jeigu jau gelminė įtraukė rankinis, blė, tai bet ką, Rakelį tave įtraukė rankinis, žinau. Va matytume. Labai buvo jokinga, kai bandė salės pranešėjas užvedinėti tą visą giminės tribūną. Ja. Blė, tu, va! Va! Ir visi. Paplai. Mus rodė, aš po to žiūrėjau, mus tris kartus rodė. LRT plus? Jo, pirmam kelnį 2 kartus rodė, kai mes ten vis sėdim. Ir antro kelnį pabaigojau, kai visą įtampą. Aš jau lakščiau ten po tribūną, žinai, taip, po kiekvieno golo. Ir tada rodė jau jūs. Ir kas kart, kai parodė skirtingai, jie atsisėdė. Mes maišo, mes ten klet banguoja. Žinai, taip, einam iš vieno sėdyti. Vieni myšt, pamyšt, jūs taip kelias tavo blemba. Jo, tai labai, labai, blėt, smagus sportas, žodžiu, sausį 13.30, man atrodo, vyks Europos šiems, nu, šį sausį, jo. 22. Tai palaikykit kebrą ir šiaip, na, įsijunkit rankinį pasižiūrėti. Gerai, šiaip buvo smagu apskritai, kad mes nuėjom varžybą. Live events kažkoks, jo, live sports. Jau smelis buvo tikrai labai geras. Iš pradžių prie arenos taip keista, dar nesupranti, kad kur tu čia eini ir kaip aš čia bus. Rolka, bet... tris koronas atsineši, žinai, man skambina. Kur tu esi? Aš sakau prie pagrindinio. Aš alaus turiu. Jis sako, mašinai geriam ar ant saliuko. Ble, sakau, gal nepamatys policija, žinai, tipo, davai. Kaip senais laikais, per kaišį, žinai, krūmose. 14 metų jo prieš ekraną, prieš lietkabelio varžybos karočiai. Mašinus jo, buteliuko, bliu, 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 bliu. Tai Rolka atsinešė, taip pat aš užstriukęs iškišau 3 koronas. Sėdėm, prisiglaudę, žinai, sėdėm, kad taip, užtvarą pasidaryti. Sėdėm, ir ne nuo policijos slepėm, bet nuo vaikų. Nu, kad, žinai, vaikai nematytų, sėdėm. Blogo pavyzdžio. O jums nebuvo toksai vaibukas, kad tu ateini žiūrėti rungtynių ir... Eini į areną ir tu visada įpratęs, tu šurmulį, čia veikia maistas, gėrimai, daug žmonių. Man toks jausmas buvo, kaip eini iš mokyklos į kažkokį pažiūrėti eventą ir tau per duris atidaro, dabar suleidžia visus, žinai, susėdi. Wow, kaip jau kempa, pirmą kartą, žinai, į Barcelona stadiką. Wow, atsimeni Rolką tą jausmą, kai naukempė... Senė. Išėjom ten, per, karočiai, ten 20 minučių eini per visus laiptus, ten kaip... Viršų, eini į tą... 100 tūkstų, matai.
Tai vat panašus jis dabar buvo. Kamulio. Šimtas kur kamulis čia. Kur kamulis. Mesi va taip va zoominis telefonas. Kamulis kaip per hokėjų matosi tik tai. Šnosios kraujas bėga, nes aukštai užlipai, žinai, kaip kalnai debesis jau čia. Šnosios kraujas bėga nuo spaudimo. Kalnų lyga prasideda. Galiukas. Ai, dabar žiūrėkit. Humor me. Mes su Aiste žiūrėjom Everestą filmą. Mm-hmm. Labai šiaip geras filmas, rekomenduoju, Netflix'e yra dabar, pagal tikrus faktus. Ir išsiaiškinom, kad vien tik tai haikinant galima užlipti iki base campo. Tas base campas yra, kurie visi tipo, iš jo taip, lipo į Everestą. Ten tik haikinant, be jokios įrangos galima, nes tu atskrendi su lėktuvu į oro uostą, jis yra 2,8 kilo aukšti. Mm-hmm. Ir per dvi savaitės tu po porą kilų per dieną lipi. Ir tu užlipi 5,8 kilo aukštį ir tada varai žemyn, tipo. Mm-hmm. Ar jums būtų įdomu toks tripas pasidaryti? Man labai įdomu. Bet čia reikia labai gero fizinio pasiruošimo. Taip, taip. Ne, tai jeigu mes šitam pasirašom, tada turim čia reikia pusę metų, blėt, haikint, bėgot, širdį karočio kačelint ir taip toliau. Čia... Šiaip iš tikrųjų, netgi pasiruošimas, žinai kaip gali būti, aš esu kelis kartus vasarą buvęs Čekijoje ir Slovakijoje haikinti. Tai gali netgi pradėti nuo mažesnių įvairiausių. Slovakijoje? Hrvatijoje. Hrvatijoje ir Čekoslovakijoje. Tai pavyzdžiui, labai krūtai, nes tu lipėjo į kalną, ten matuoja, tarkim, nu, čia haikeriai matyti dabar paaiškins man tai kur kerčiau, bet faina tai, kad... Šį savaitgalį buvo haikerių sezono atidarymas. Darymas? Haikior. Jo. Su Vespa. Haikeriai visi. Su kožu. Haikeristai. Į kalną. Rokeriai ir haikeriai. Jo, haikerių kokios bobos geros, visos odą apsirengus. Jo, galo važiuoju. Ne, tai ten, kad neprapūs, kur reikia užsidėti odinius drabužių. Haikerių. Kad vėjas neprapūs. Ir paėstas, kai tu lipi į kalnelį, matuoja viską valandom, kiek tu turi užlipti. Varai Nepalą ir baikeriam. Iš bike shop'o, blėt, už 600 prisiperkim. Kaukulės, šalmo. Kaukulės visur senio. Odinis, kur va, 4 kilo aukštį su oda, blėt. Lemenė. Ir tai, žinai, kur kaba tokie, blėt, kutos. Jo. MC Hiker Club Dead. Taip. Tai ar mes įkrūcinam šitą idėją? Aš tai labai norėčiau. Pradėkim nuo to, žinai kaip čia, pradėkim nuo kokios nedidelės haikos. Ne, nepradėkim. Pradedam nuo pačio sunkiausio haiko pasaulio. Ir tada mažinio, ir tada pabiškim. Kaip sidro gamykla. Gerai, vyrai, gerai. Varom, viską. Varom, sidro, blėt. Tikrai, blėt. Ne, senti mažai. Nepradėsiu. Davai, neprisirakinę, blėt, plikai. Gerai, aš, gerai. Aš tik su trūsais, va su tais, va, blėt, odiniais pisu į Everestą metai. Davai, vyrai, gerai, davai. Gerai, dabar sakyk, nuo ko pradėsiu. Rytoj, vyrai. Sakyk, nuo ko pradedam tada. Nuo batų, blėt, nusipirksim batus. Na. Ne, pirksim, blėt, eis su šitais. Su flip-flopais. Su kroksais, na, Visna. Aš dar iš kroksų dvi štukas gausiu. Su celofaninis, davai. Aš tai manau, kad reiktų pradėti nuo to, kad... Pasimt alaus. Kompresinę kaukį. Pasimt vodką. Ką jės pasiemam, susirašom. Pasimt alaus, blėt. Ten jau mano džerkis bus startavęs. Aš džerkę aprūpinsiu. Davai, visauso turim, aš paimsiu vodkės, blėt. Aš galiu Zageroną paimti. Gerai, davai, top 3 dalykai, kai imam į Everestą, blėt. Gerai, mergos varo ar ne? Ne. Vis protą, blėt. Aiste iki 3 kilų, 200 metrų pakils, viskas, sako, aš čia lieku, na. Prasidės per lyžį. Jo, kur aš čia turėsiu dviem savaitėm palikti, blėt. Žinai, nuo degunės trūkumo trūkčius pradės. Dviem savaitėm pas babais palikti. Vienuolynę kokiam paliksimės Tibete? Kur paliksim? Tibete kur nors. Ne, ten Nepalas. Nepalio. Jo. Tai, nu, kažkur paliksim, blėt, kažkokiem namukį ir ten bažnytkaimį, ten karočią. Jo, pasifotkint gražių vietų bus. Jo. Ten tiek šiaip... daug vietų gražių, kad jūs užsipis fotkintis ten. Po... Gerai, tai žiūrėk, tu tai imi, gerai, žiūrėk, tu vodze, aš džerkiu, tu muzoną, už muzoną. Kolonėlę. Džibėlą. Viskas, ko dar reikia?
Viskas. Kas dar? Dekį reik pasimti? Dekį reik pasimti. Aš pysiu nuogas. Vyrai, jeigu aš nenuogas lipu, aš nelipu iš visų. Šalsi. Man, you have to. Seni, you have to. Kaip, nes prasideda ta hipotermija. Hipotermija. Yeah. Jo, su rūbais hipotermija gali prasidėti. Svarbu kiaušis, šiltai būtų. Viskas. Aš pasimsiu vilnonį kiaušų uždangalą ir odinės kelnes. Gerai, gerai. Tada ką dar kviečiam? Ką dar kviečiam? Baumila, jisai... Baumila, sen, baumila jo. Būtinai. Baumila. Baumila. Baumila būtinai, ble. Jisai, sen, kūčio ledė būtinai. Maudosi. Kūčio būtinai. Ne, bet mergų neimam, kam kūčio, sen. Kūčio, sen, vis Nepalės organizuos teniso... Ja. Kam kūčio. Neimam mergų. Viena... Ne, sen, vieną setą, vienas apačioj, kitas viršui. Žiūrėk, jeigu mes paliekam mergas, tai kūčias turi likti Vilniuje, kad mergas būtų laimingas. Jo, kad užimtas... Ja. Gerai, kūčias užims mūsų mergas. Patenkintos, kad būtų. Ja, tada iš, gerai, entertainmento situacija kokia. Patys entertainmentas esam, ar ne? Nu, reikia kažką knygų, pasiimt dėžutę. Jokių knygų neimsim nieko. Ne, ne. Reikia ne dėžutę. Bajeriai, anekdotai, karočia, nu, ja. Tas old schoolins toksai, žinai, tipo. Blanto reikia pasiimt. Žininkai, pasiimsim Blanto. Šapro, ta 30 minučių, šapro anekdotų 30 minučių. Juodėjai ikrai. Juodėjai ikrai. 30 metų. Du ikrų paimsiu. Davai, kai užkopsim. Vėliavą įstatysim ir juodų ikrų su delnu. Lo, blė. Rolka, dvirati pasimu, blė. Teisingai, kaip į apačią. Jo, sen, į apačią galimsiu. Jo, sen, davai, pasimsiu. Man dviratis 9 kilai tik sveria. Sen, kažką buvo sakęs, kad... Tu tris dviračius į lagaminą gali sėdėti ir dar nemokėsi kiam eurų papildomai. Sen, kažką buvo sakęs, kad Pinskytė, kad norėtų irgi varyti su mumis. Praeitą per po arenų tada sakė, varysi tik kelionę. Jo, tokia jinai dabar įsisportavo, gerai. Džygis. Davilė, varai? Davilė. Ar su kūčiu? Klausim. Gerai, Davilė. Davilė pagal ūgį visą laiką bus 4 metrais virš mūsų aukščiau. Nes ten, žinau, kuo toliau nuo žemės centro, tai dar ištysti. No. Mažiau trauką. Nes jis vyrai nebeskubėkit virš oro trūksta jau. Jo, jūs neikit, žinok, viršui užšalta labai. Užšalta viršui. Jūs pasilikit. Antą kaip širkšnyje pasakyti. Aš šautuvą dar pasiimsiu, avdrūk, blėt. Nes ten seni kalnuose jiečiai, jie vadina jiečiais. Tada kalnuose tie realiai, kur ožį pakelia nuo žemės. Jo. Žiūrėk, ir už ragų. Vip! Vip! Ir akis, blėt. Sen, pašik nuvarytum susirėti kaip jo. Jo, blėt, sen. Ir girdi. Šikia karočia. Ir tave jau žiūri, blėt, Tempia. Su sparnais tais daužu, sen. Per nuogą šikna, blėt, nejauku. Galvoj, kad kiaušus gali iškapoti dabar, žinai, ir jisai galvos, kad čia jo, blėma, kažkokie kiaušinukai. Sen, įsivaizduok, jisai bando pasižiūrėti su sparnais, apkabinės tave. Kur kiaušai tavo? Jo, reik pasiimt lašinių, kad šerpams parodyt, blėt, kokį Lietuvoj medaus. Juoda duona, silkė, su alėja ir su majonezu karočia, nes jie tokios silkės neragavę yra. Taip. Visų pirma. Taip, palauk, tai jiem reikėtų ir entertainmentą daryti, jeigu kolonėlį turim, aš paimčiau mikrofą, gal aš jį pabitboksinti jiem, blė. Jie nesuprasti, kas jie galvoja. Šerpai galvotų, kad dievas. Lietų iškvečiu. Pasiemam negyvų talentų, blėt, nereikalingų talentų galėtoje. Jo. Tai va, jo bus prizas. Už jo bankas ir važiuosim. Už Davai. Jo mes darysim, kai TV3 mes daro. Mes tai sakėm kaip. Nu galėtų į 40 tūkstančių eurų reklama. Jo. O čia bus pusantros štukos ant kelionės su mumis į Everestą. Žiūrėj, va dabar nueini į gerą vakarą šau, jau 4 štukas. Jau atidirbam reklamą, karočiu. Jo. Nu super, tai viskas davai. Viskas liktai, ką, kuprinės. Jo. Palauk, turit kuprinės? Ne. Ne, pochu, tu kuprinė, na. Su terbelė. Tik su terbelė. Su maišku. Kūno kultūra. Maksimos maišku. Kultūra. Lidlo, su Lidlo dviem maišku. Kuperiniai. Su Lidlu to, bet vienkart, ta, įmė tvarus, kad būtų. Jo, jo. Nes aš dabar skaičiau, kad... Recyclable. Vietiniai... Recyclable. Kai šitie nekeliauja po Everestą turistai, surinko 2 toną šiukšlių. Tai, žodžiu, reikia prasižiūrėti. Kurva tie turistai? Galėtų nebeleisti šis vienu. Niekur, nieko galėtų. Niekur, galėtų. Nieko. Pavyzdžiui, dabar va, Aurimas varinėja po Čilę per 13 šitų ugnikalnių. Ten ir 6 km, man atrodo, buvo viršukalnė. Tai, sakė, tai bus nei vieno, žmogaus. Nei vieno.
Variniai vienas pats. Bet visi taip turistai norėtų, kad nebūtų vienas. Taip. Sen, tai čia klasika. Aš kai važiuoju kur nors atostogų viešbutį, norėčiau, kad nei vienas žmogus nebūtų. Galėtų, blėdi, indai saušių. Ne, aš tai viešbutį norėčiau, kad būtų viešbutį, vat, norėčiau. A, aš žinau, kokių žmogų. Nes man norisi... Čerp in. Jo, čerp in. Nes man, pavyzdžiui, norisi atsisėsti, valgyti savo lašišą su ryžiais ir kad rusiškai kažkas, žinai, daina dainuotų. Gal ukrainiečiai kažkokie. Bet gal užtektų darbuotojų tiesiog tau. Barmenė gražiai ir viso. Ne, man smagu pagerti su lepsieniečiais. Van, jeigu zaibys, kai stonkas, tipo, čia buvo ta visa chuinė su Ukraina prasidėjus Rusijos ir mes Turkijai buvom, stonkas pripysi, svaikšto Turkijai, kažką tie rusiškai, nu, ar rusiškai ar panašiai rusiškai, a, iš Rusijai, ne, iš Ukraina. A, brata, tiek 108 laipsnių pasikyti, jau toks tonk, žinai, blė, raskeliai, kur, a, ukrainiečiai, jau visai. Ta, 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 Jo, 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 teisingai, nes ledo ritulys vyksta gegužė paprastai pasaulio čempai. Ir tai, maiskie prasnikiai irgi vyksta. Ligaročio Latvijai va taip sėdi prie staliuko, žinai, pasidėjo telefą, stonkus pristraukė kėdę, atsėdo. Latvijai, ja, įsi... Va, va. Su Latvijas kokiais. Žinai, kai už 7 dienas su jis pačiūrės, pradėjo su laip ir tiesiog prisėdo, blė. A, Jelnikis, Jelnikis. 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 Jelnikis, Breznikis. Škaupucus. Pažiūrim fotkių gal? Davai. Davai, pažiūrim fotkių. Kas pirmas, jubiliatas gal? Kuris pradeda? Nesvarbu. Mes šio top 3 darom ar šiaip lengva forma? Lengva forma gal. Aš 3 fotkis pasiūrėjau. Tik tai 3? Nu, pas, blėt. Aš paėmau gal 9. Supranti, kaip mane, aš pasakysiu. 12-21. Aš pasakysiu taip, mes, kaip šeima, turėjom fotiką 2 metus. Mm. Ir jisai sugedo ir baigėsi. Tai per 2 metus va, vis fotiką, aš visur vienodas. Man taip keista buvo, kai vakar Silvestro, mano brolio draugė, rodė save vaikystėj filmuotą, nes jis turėjo video kamerą. Plet, kaip, what the fuck, man nesuvokima. Būčiau, aš esu vieną kartą matęs 7 metų gal nufilmuotą, kokias 2 sekundės. Mm. Jis stovėjo kažkur. Žiūrėkis, prabėgo toks. Jo. Ir, bet pastebėjau tą, kai bent jau aš pastebėjau, kad visas fotkas iš balių stalus nukrautas, silkė, bonkės ir aš ten su mama jo. Arba ten su pusbaliu kokį. Jo, jo, arba su pusbaliu. Vien tik balės iš fotiką ištraukdavo. Atrodo, kai nebalevoji, fotikas padėtas už va tokio, va, žinai, kaip vėjai. No, sekcijoje. Nekalės fotiką. Jo, ir sakai, liko 6 kadrai, nenaudojai. Jo, jo, film... liko 6 kadrai. Filmutė, blėt, baigė. Pirmus 3 reikia profotkinti. Jo, žinai, taip, 32 kadrai, 21... 24 būdo. 24 ir 16, man atrodo, ar 12. Aš tai mačiau filmuotą, nes negavau, kur plėšiką Hocemplotsą vaidinau 4 ar 5 klasį, 96 metų, ten video kažkoks, tai irgi buvo labai keista žiūrėti. Jo. Kiek minučių, taip spektakliuką tokį, blėt, galvojau. Plėšikas Hocemplots. Buvo Kaspariukas, Zepukas. Zepukas, mano mėgstamiausių visų laikų. Šiaip gera knyga. Knyga. Jo, jo. Ir spektaklis buvo geras. Turim pirmą fotkę. O, bet žiūrėk, Rokeli, reiks, kad ir uždėtum per vis, nu, ta prasme. Aš jungiu. Padarys, gerai? Jo. Ne tik per teliką, bet kelias sekundės, kad... Čia šitai fotkė. Nu, čia žiūrėj, aš atsisuksiu, Rokeli, pažiūrėt, žinom. Čia šitai fotkė. Nepraslys, jeigu uždėsiu. Čia šitai fotkė yra istorija, kur Kazimieras, šitas žmogus, kuris tėvo draugelis nusifotkinęs, su manim, sakė, duok man su mantu nusifotkinti, nes jisai buvo žvaigždė, kai užauks ir nesifotografuos su manim. Tai aš dabar nusifotografuoju. Rimtai? Wow. Čia yra, nu, geras. Sėbai man tai pasakojo. Geras, taip, tikrai taip. Bet žiūrėk, kaip praniuko veidas. Jo, pranukas, bet praniuko. Matosi, kad man tas jau buvo naglas vaikystė. Pažiūrėk, toksai, blėt, labai aiškus charakteris yra pas tave, pažiūrėk. Pala, praskipinam kitą, pažiūrim.
Kokios basankės. Jau senės, jau ir tavo veidų. Tavo veidų, tu buvai iš tų vaikų, kur veidų susiformuoja 4 metų. Jau, žinai, kur jau aiškiai žinai, kaip žmogus atrodys. 30 metų. Buvo man 7 metai ir išpuvę visi dantys priekiniai. Buvo juodė tokie, aš nesimato. Nuo saldainių tai buvo? Ne, nu, jo, jo, kažkokie. Kokios gražiausias kostiumėlis man buvo. Gerai. Ir šito. Toksai su salotiniam juostelėm. Ne. Jo. Čia vestuvės kažkino? Čia jo, mamos brolio. Žinai, labai mamas mėgdavo rengti, kombinuoti iš vieno kostiumo. Jo, aš turėjau Simbos tokį. Pilkas džempas, Simba ant krūtinės ir ankelin Simba. Da, mano mėgstamiausia buvo, kaip verkiu, kai aš jį išaugau. Taip. Žinai, nes tu nesiplėšis rūbą, tu tik išaugti gali. Taip, šitie šortai buvo neįprastai ilgi tiems laikams, tokie kaip dabartiniai NBA šortai, žinai, tokie prailginti. Tai man, iki pažastų? Nu ne, nu tokie kaip bryžai. Užsiku, ne, žinau. Dažniausiai būdavo į... A, mažiukai. Bet stongu. Visą laiką, žinok, nelaimingas. Nu, davai. Paroj. Ai, čia šūlė. Čia jau... Kuris dublėt, aš ne. Vidurinis. Ai, vidurin. Ja. Gerai, sen, atrodai. Baltų vaikutė, kuprinytė iš Vokietijos aiškiai, ne? Taip, taip. Kėdukai. Ne Lietuvoj pirkai. Džinsiukai. Lietuvoj. Aš šiaip gražius drabužius pirkdavau iš padevalkių. Nu, rasdavai. Nu, va, kėdų visokių, nu, tie, kur, žinai, nukainuoti, nenukainuoti, kaip iš parduotuvės, kai būna, suveža kažkokias senas kolekcijas. Jo, čia man tas outfitis patiko, čia rugsėjo pirmas. Kelintojus iš klasės? Gal dešimtoje jaučiu. Ai, tai jau Berns, jau pys. Da, ne, man atrodo. Cielka, Berns. Dar buvau. Cielka. Parodė kitą. Ok, žiesiam, pažiūrėkime mano šakuos. Geras. Tu ryžas buvai kaip babu. Čia? Nu kažkoks, jo. Fils. Fils. Fil. Ai, mes panevežį vadintom Fils. Galvom, kad čia se, žinai, nes būna rašys, nes se, ir tik dėja, kaip ledvilių, kaip laisvė, kad Fila. Fila, jo. Seni, bet kaip, vat, žiūrėk, tas pomėgis prie gelių. Stojam prie gelių, čia bus gražiai prie gelių. Jo, nes gražiausiai būdavo. Kur, negi prie sienos. O kas čia per mergaitę? Pūskė tavo? Čia pūskė mano ir baba mano. Blet, pažiūrėk, tie man plaukai būdavo taip nudega, žinai, per visą vasarą, nes aš visą laiką vasarą čia būdavo plungeliai. Nudega ir vasaros pavojai ryžas toksai būdavo visą laiką. Gerai, galim kitą. Nežinau, ar čia visas reikia... Žiūrim, visas labai gražiai. O, čia tu toks griežtas su Silviu jau? Silvius čia? Silvius, jo. O, Dievus. Ten būtume... Lidelsi. Visą laiką su broliu prie lėkštės mes. Bet man patinka tie, kur... Ant kiek yra šiaip skirtingi žmonės nykštį rodo? Aš, pavyzdžiui, va taip parodau. Yra žinai, kur sulenkia karočia. Aš uždavo toks... Tas trumpus nikščių. Jo, rolka į kitą pusę. Šiai užlink. Aš jau buvau antrokas mažeikėse, atsimenu labai gerai irgi rugsėjo pirmą. Valgėm karališkus ledus. O, su romu gal? Ne, su riešutais ir karameliu. Ai, bet būdo su romu. Žinai, čia man nepatikdavo ir kiaušininiai kažko. Romu ir razinam man. Karališkai iki šiol išlikė. Aš alkoholį jau anksti pamėgau. Karamelė ta viduj, vien dėl jos. Tai vat su šituo būdavo visą laiką, blėt. Nuo vat šitos dienos bet visą laiką. Bet tu ten žinoji, kad šitą fotkę kažką rodys draugam. O jo, jo, jo. Nepakeltą karočią. Aš primesdavau. Vakar mes peržiūrinėjom fotkės, galim kitas jūs peržiūrinėjom, žiūrėk šuliai. O, aš noriu pažiūrėti, prisumėti. Tu? Aš noriu klausyti. Tu? Žiūrėk, aš dabar panalizuosiu savo klasiokį. Davai, parodyk. Atzumim, per mergį, seinam, sakysiu, kurie plėt būdavo, kurie visi įsikliopinti buvo. Atzumim. Kad visus matyčiau. Da. Taip, okay. Gerai, kurie buvo visi įsikliopinę. Blet, šitą atrodo, tai dvigų tėvų yra. Ne. Ne? Kad čia nėra gražių, blet, mergų. Seni, žinai, kokie batai pas tą mergaitę per vidurį. Pasimo. Seni, o kaip čia tojo, Seni? Turtingų tėvų. Ai, šita turtingų. Seni, o kaip klasiokas tavo jau plikas tas berniukas buvo? Virgis. Virgelizas, blėt. Toks jau virgiukas. Nuo antros klasės, nuo pirmos. Šita. Dėjau. Ne, klasio. Dėjau. Jo. Dėjau. Dabar man jūs viršui atrodo, Senė, kaip Just Five grupė ta, žinai? Ja.
Visi banglai buvom klasė. I like it that way. Tell me why. Ain't nothing but a genre. Tell me why. Ain't nothing but a genre. Nikas Karteris, AJ. Backstreet Boys visi. Tikrai. Nu, pažiūrim kitą. Blet, šiaip klasės. Jė, sen. Čia irgi, blet, mano antakiukai suraukti jau mažiukas per krikštyną su krikšto tėvais. Geras. Fucking Jim's Keris, blėt, aš pasakysiu. Lietuviškas Jim. Galime kitą eit. Patarakas. Žiūrėjau. Patarakas. Ten šokį. O kur tu čia? Šokį kolektyvą. Ai, va, antrą. Blėt, ja. Čia plauks buvai pasidaręs, tai mane. Čia viršai. Karoliukai ant kaklą uždėti, choreografijos mokyklai, čia man atrodo po... Ir ant rankos. ...šokį egzamino. Ja. Ja, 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 karoliukai. Su karoliukais, karoliai, normalus. Medis ar būk medis? Ar ne, karoliai. Nusipirkau karolius, tokius baltus, tipo perlinius. Tada juos nukirpau, pasidariau mažesnę ir su nagų laku, tokiu metalik, aš juos nuspalvinau, kad atrodo kaip metaliniai karoliai. Kur, žinai, kas irgi aiškiau negu karoliukas nešiuot, kaip pats nusispalvini. Nusilakuoji karoliukas. Jo, gerai, kita... Eiksunachai. Va čia, ble, čia gal bus iš eilės visa ta serija, kur aš susiraukęs, čia man trys būt metai. Jie visą laiką nepatenkia. Jie, kita. Jie. Kas čia lavoną vaidinti? Sėdžiu, čia atrodo, bet, kaip bus Bosnijos karo, ble, kur kūdikį negyvi. Jo, man irgi baisu, mama vakar taip sakė, kad atrodo, kaip ištrauktis iš grivėsų. Aš tai matau tave, sen, aš matau čia kaip golfo aikštynę po pralaimėjimu, nes apsirengęs, žinai, taip, kad polėjo. Jo, Polo, Marko Polo kraštas. Kelnytės tos tokios, žinai. O, geras. Blondis buvo. Ten, kokie marškinukai gražus buvo. No, blondis buvo pas babą kiemėvo. Mašinė kokia žiek stovi. Jo, kitą parodą. Čeiko? Tomko, nu visiškai to. No. Prasme, nu visiškai. Cecilija, seni. Aš... Ceciliukas būna taip susiraukė. Kokios mažos. Jos žūrės. Ausis peršviečiamas, ausis didelės buvo labai visą laiką. Žiūrėk, persišviečia saulė. Žinai, kur pas tos, kur atlėpsis ausis raudoną, kraujagislės matys. Kaip papuskai peršvietinė. Fernando Torresas, blė. Senė. Fernando Torresas. Senė, jūs su tam mokytoja su vienodom šukuosinom realiai esat. Jo. Tik tai jinai užsileidus makaronas. Jis pačio kirpėja tikrai su auklėtai. Čia auklėtai tavo? Ne, čia direktorių mokyklą. Oho. O, šiandien. Čia man Dirikė pasakė, niekada neužmiršk nuo kienos scenos nulipai, kai įteikinėjo mano tiesą. Ką pasakė? Direktorių sakė, neužmiršk niekada nuo kienos scenos nulipai. Kai... Ai, tai kad taip 10% kiekvieno uždarbė. Jei... Jo, kad dabar viskas... podcast'o 10% irgi. Aš įstojau į akademiją, dar visi nežino, aš jau žinau, kad aš esu pirmam kursė įstojęs, atvariau, bet aš taip mokyklai nenorėjau būti, tai pasiėmiau atestatą ir iš pusau. Fignetį. Išleistuvę savo. Geras. Grįžtai. Jo. Gailiuos dabar. O, ženės. Važiuoju, koks čia teatras. Čia jau į save panašiai. Čia jau pisis esi, ne? Ką? Čia jau esi pisis, merga. Jau ant dienų, man. Nes jau matos biški toks ir sastatus kitoks, lapatinskas toks. Gvindai, lapata, blė. Tai, jau. Lapatinskas, blė, viskas. Ja, ja. Toks šumbiškai jau tėvų, jau, blėt, įmerkis, meškerė užmetis, kiaušai tušti, jau karočiais per vestuvis, jau per tas vestuvis ieškoju, su kuo pasilažyti. Ne, per tas vestuvis aš pasiėmiau, kažkodėl būdavo taip, kad tada turi eiti vestuvis, turi porą atsivežti. Ir aš jau vėjau į poras. Žinai, vestuvis plungiai, blėt, kelintai šiek kokiais 2004 metais, trečiais. Ir jau turi porą. Tai aš pasikviečiau savo klasiokę, Ernestas, sekuduoji, varom į vestuvės. Jinai varė vestuvės visiškai nepažįstamos giminės vestuvės, kaip mano pora ir tipo mes sėdėjom prie stalo. Bled, aš liudininkas buvau, man atrodo, vestuvės. Kur va, panevežys, sen vis liudininkai. Net vestuvį nereikia, kad būtum liudininkas. Galim kitą. Liudininkas, čia stiprų liudininkų būtų. Geras. Pirma meilė. Čia yra Paryžius. Ma kelionė į Paryžių ir čia yra Sima.
Disneyland'e buvai? Metais vyresnė. Graži mergaitė? Šokti. Tautinis šokis čia buvo mano... Meilė. Krašas? Pirma. Pirma meilė. Didžiausia, jaučiu... Laižytės autobuse? Ne. Nenori žinoti. Man atrodo... O kaip jai dabar, žinai, kaip jai gyvena, kaip jai sekasi? Normaliai jau. Turi vaikų? Nežinau, man atrodo, dar ne. Aš supratau prieš... pat va šitą paskutinę savaitę perbėgau per visas buvusias. Man atrodo, mano nei viena buvusi pana neturi vaikų, nors visom jau apie tricoką. Reiškia, aš tam tikrą tipą traukiu moterį, kurios nenori rimtos šeimos, nori tiesiog paplavati. Pažiūrėk, kai kėdai buvo fishbone'ai, jinai man tą fotkę padovanojo po kelionės ir dar parašą uždėjo ten kažkokį. Susitiksim. Nedarė to pakto, žiūrėk, jeigu 35 nebūsimo būdų vedę. Kaip filme. 3-4, sen, jeigu, žiūrėk, susitariam taip, per mano 34 gimtadienį, jeigu nesam apsiženyje, susitinkam ir apsiženyje. Davai. Aš atsimenu, man čia buvo pats gražiausias mano outfitas, batukai fishbone'ai. Džinsiukai geriai. Okay. Maikė, aišku, matai, yra žalia ant viršaus, baltai ilgom rankojom papučia. Striukė tokia sarčvaipiai. Klasi. Stogelis jau buvo veikiantis. Gerai, galim kitą. Žiūrėk. Čia aš supikau. Atrodo, kad tu išgėręs esi. Žinai, va toks tu būni išgėręs. Aš jas supikau ant savo pūskės, Eglės, ir ją nachui ištryniau. Iš gyvenimo? Mano motina taip, kaip, pavyzdžiui, įsiskiria su patėviu. Galim kitą. Tai jinai arba apkarpo ir, ta prasme, žinai, pas ją fotkės, kur jos pusė pečio nėra ir po to dachuje sienos. Jo. Vieną tipo fotkė. Ranka apkabinus kažkokį, nes taip nenorėdavo išmest gerų fotkį. Prie nabašniko? Ne, čia vestuvės vyksta, kažko dėdės vestuvės, kur čia žaidimas kiemi, bučiuojasi jie čia kažką. O dieve, pagalvau, kad guli žmogus karstės. Galim kitą. Tai pažiūrėk tėvą su kokiu kostiumuku. Senė, kaip tas Štomandžeris, žinai kur būna? Jo, babkių buvo tas. Senė, užraitotos rankovės ant kostiumo, oh my god. Čia 9, who is night, kelinti. 9-5, nu, ką? Mhm. Važiuojam. Važiuojam. Čia iš to paties Paryžiaus. It's by Paris by night, I love. Čia kaip, skamba kaip Jankevičiaus bits. Žinai, oi, Paris, I love, yes, I like, chicken box, I love Paris by night. Kita, nebėra jau. Ai, ir čia irgi prancūzijai su... Charles Chaplinas. Šokiai jo, kur tipo vienas su šešiom mergom. Charlestono šokai. Ja, kažką. Dabar čia dabartinis Rokado sąstatas sen. Tai tik iš viso, o čia Silvijas gimė. Jau čia toks Šilanskas nukėlis, žinai. Klausyk, žiūrėk, dėti, nori anekdotą vieną. Šis laik prikolis. Nori duoti šausį, blėjį, anekdotą. Da, su cipūra. Grinas sidabras uždėtas ant grandinės. Bet tėvų kausiukai tai madingi dabar būtų. Ja, rolko susiukai visą. Na ir čia jaučiu paskutinę. O, blemus, sen, tokį golfą turėjau tikrai irgi. Ja. Džinsai ir golfas, man golfas turėdavo visą laiką būti prie kaklo prisiglaudęs, tai jau antrą dieną jau išsitempė, labai nejaukų būdo. O kai švarą užsidėdė, ir šitą golfą, blėt, šitas golfas man toks gražus man buvo, aš taip gražiai savo atrodžiau, kad jis nuonešiojama nuo skalbimo gale, čia praplyšo tokia, siulelė, žinai, išsidėvėjo tokia kaip skilutė. Tai aš atsimenu jį su kažkokiu, blėt, lipduku užsiklėvau, kad tipo nesimatytų ir jau iššokis, blėt. Bet sen, tu čia ant tiek savim flamboyant. Jo. Tiek pasitikė savim, ranka čia viena. Oversizinis golfas, kita ranka čia. Ja. Mane fotkinkit, ne jo, aš jokių šypsenų nedarysiu, tik fotografuokit mane. Čia, žinai, toksai jaunas Steve Jobsas čia stavė. Kita, parodė kita, viskas? Kombinzoniukai išėjo iš mados labai, nes aš tai labai mėgau kombinzoniukus į šokį į kelnes, persimėti petnešus per viršų, čiak užsisegė, va. Bet aš pavyzdžiui vakar, bet tu turėjai būti smuikininkas, man taip, blėt. Jo, pianistas. Aš atrodau kaip... Ažuliuko choras. No. Aš atrodau kaip ta lėlė, kur įkiša ranką ir pilvą kalbiai. Jo. Čekė, aš, man, rolka,
Ralka, daryk savo tą. Mano vardas yra metas. Aš esu visi gerasis dainininkas. Ir šiandien jau papasakos istoriją. Jis įjokėsi, aš verkiu. Vietoj jo verkiu, jūs tam būtot. Aš ryčiu trupėro. Blėt man. Žinai, kas visą laiką varlytas uždėdavo ir visą laiką varlytas nebūdavo pritrauktas. Ne, ne. Tas agelė vis tiek matosi. Čia su guma, seniai. Taip, ir žinai, vat, nuo to, manau, ir tau man yra tas dalykas įstrigęs, nes aš, pavyzdžiui, dabar, jeigu vedu, visu laiku man turi būti prišakti, stovėtų turi, taip, žinai. Jo, geriau jau smauks mane, bet negabalos kaip makaronas. Bet koks jisai svajuns ir svajoklis. Svajoklis. Ateitėsiu savo jo rankos. Okay, visada plaukus turėsiu gerus. Žinai, jisai galvoja, seni, visada tikrai. Šitie plaukai niekada neatsitrauks. Taip, žinai, kaip plaukučiai gražiai. Nepakilta. Žinai, ką dabar kažkodėl įsivaizduojate. Plika, vat, kai tu toks būtai kiaušiukas vienas įlindis į viršų, tas kapšelis su vienu, tai viengu bus kiaušelis, tai pimpeliuko, žinai, zalupytės daug, nu kaip būna berniukams, tokie, ei, maito pimpiai. Toksai eidavai praustis į vonį. Aš šitą kostymą turėjau 2-3 metus, kol jį išaugau, tai visos antros, ketvirtos klasės fotkės, tik su šituo, karočiu, kur visi atvaro, bet žinai, kur man nejaukų būdavo, nes visi atvaro klausiokai su mėgstiniais į klasės fotkę daryt, o aš vienas kostymą, aišku, priauklėtojas tada sadina, žinai, nes taip geriausiai apsirengęs, visada priauklėtojas sėdėdavau, toks, kurio teacher's pet būdavau. Bet koks būdavo. Gerėtis jisai? Visiškai. Gerai, dar vieną turim. Nu čia to, čia šerėms. Čia man iškės vaikų namų toks. Va, jo, varšas toks. Ja. Kas čia, pavyzdžiui, aš jau čia kažkoks... Marškinu? Koks marškinu? Jo, jo. Žinai, kur sugeri vandenį, plėtai. Su tokie būna vaikų namuose, vaikiukai. Plikai nuskusti ir atauga plaukučiai. Dabar tie mėgstiniai madoj. Dabar madoj šitie mėgstiniai, niek negali sakyti. Taip. Ar marškiniai madoj? Galėtum laisvai sušokti. Vat pas mane, žinai, kur pas vaiko verpetai šeši galvoja. Jeigu tu neįsidedi jokio produkto, va čia va, sukas, ratų sukasi čia ir čia, karočiu, o per vidurį trikampis toksai. Na, kiek šito metų buvo? Trys, kokie? Keturi? Daug ne. 5-6 čia? 5-6, sakyčiau. Jo. Nu, dar vieną. Čia jau... Ai. Aš 4 pasirodo turi. Seniu, čia idėjau, be kostimo ir su kostimo. Kaip triusikai iškelti. Seniu, kokias mano rankas, aš kaip Slendermanas atrodo. Bet tu, seniu, panašus į Durantą su... Nu, man rankas, blėt, kaip beždžionės iki kelių. Ne, bet žiūrėk, ir kojas ir rankos, tokie, žinai, atrodo, kad ir kojas rankos užaugusios nuo, vat, nuo, žiūrėk, nuo kelių, nuo alkūnių. Grudaks atsatyts, peksai išmesti, karočiai. Kiaušai, blėt, didžia, kur aš pringelsti, zirzi, kaip man mauti, kur loch, loch, šventoji čia dar, jo, jo. Palomu, mes nežinojom, čia tik ant šventosios biudžetas būdavo. Blėt, blėt, kur dar pležas su akelim kažkodėl. Erelis, kurva, blėt. Pala, aš dar gal vieną rasi, prasu kitą okay. ir tada dar gal pala vieną rasi. Čia tu? Čia aš seniai. Va čia buvo tau 2 metai, ne kokie? Jo, čia labai jaunas buvau, sakė, aš nepaėdau. Sakė, aš toks tornas buvau. Šiaip mano mama labai bijoja, kad aš pirma numirsiu, nes... Ir po to kažkaip sen, daug bėgiojau, daug su dviračiu. Su kūdai. Su kūdų. Tai Lejaučių mama žiūri tavo tą fotkę prieš tai, kur buvo meldęs. Kaip ačiū Dievui, toksai, ačiū Dievui, ne šitai, aš kažką neaiškiai netaip dariau. Aš man atrodo, ta kombinzona nuo manį su žirkliam nukirpo. Žinai, kur jau kaip nuo kuniuko nukirpo. Kur su kranu. Nei, nusargavo nieko. Išlavytę su kranu iškėlė. Pragulas praplaut. Aš 2 metų daugiau svėriau negu 4 metų. Žinai, kur tave prausdavo taip, kur praskėčia. Rinka. Rinkė išvalo. Jo, ant šono kitą papildo. Ir ta...
Papa. Na, va tokį, kurva, gaivirnus. Kurva, antikrist. Čia buvo tie laikai, kai Sabas darė šitą. Va. Jo. Čia buvo tie patys metai. 89. 89, jo. 88, 89. Plauka, aišku, irgi kaip Saba. Ta žasina padėti kažkui smirdantį gumį. Jo, jo. Ir net ne mano buvo. Po to atelie davė. Jo. Atsimeni, kur išsitraukdavo į žaisliuką, ta plasmaskė tokia. Tas šviečiantis, šviečiantis, sakau, švilpiantis ventilius. Einu savo. Aš vakar žiūrėjau tas fotkes visas nuvažiavęs pas mamą, išsitraukiau albumus, ten daug visokių buvo. Blemba jau, kad pradėjau graudintis, iš tikrųjų, kaip gaila savęs pradėjo būti, kur jau nebebūs nei paauglys, nei vaikas. Mes kalbėjom, vat, kaip... Nei jaunas nebebūsiu, ja. Kaip jau greit. An kiek nerupė, kaip faina prisiminti nerupestingą vaikystę, an kiek yra chill viskas, ane? Mm. Tu, tipo, dienos užduotis pavalgyti ledų, išsimaudyti upėj, tipo, ten, žinai, kažką. Pažai su draugais Lego, blė, ten tiek relaksas. Nu, o dabar? Aš dar tau vieną atsiusiu, Davilė, gali uždėti? Man vaikystė iki 9 metų buvo, kol bratikis negimė. Po to jau prasidėjo darbas, aiškus, nes... Tau žiūrėti reikėdavo, ne? Laik, sen, Eva išvarydavo, tu jo, gimdavai tas atsakymas. Taip augdavo vaikai. Bratikai 2 metai, man 10 metų visą dieną. Iš darželio prasiveri, pamaitini, nuprausi, paguldai. O. Toks, nu, taip, žinai, kur žuvi. Nu, vaikai, eikit. Eik. Vaikai, eikit su žuvimis. Va. A čia pas tave namuose? Jo, jo. Prisumim. Papasakot. Kaip jų likimas susiklosti. Kaip jų likimas susiklosti. Jūs sėdėdama. Rimtai? Nesakys, kuris. Bet kaip gaila. Bet aš garantuoju, tas po dešinę. Aš žinau, kuris po dešinę. Aš matau, kuris sėdė. Bled, sen, tas per vidurį 100% verslininkas yra. Nežinau, ši... Turi įmonę, tikrai, tikrai. Arnas Rimgold, mano draugelį, namą. Jo, jo, man, žinai, aš, bled, motinai, tipo, motinai atvežė žuvių, karočiu, kažkoks pažįstamas, tipo. Tai sako, o, du didelės žuvis, vaikai tokios didelės nematėt, mes pas man sėdėjom ar skompą, lošėm ar kažką, eikit nusifoti. Man tos žuvis, blė, glyčias, lipnės tokios. Tai laikykit, kad nelapristų. Su dviem rankom, aš toks, žinai, kur tipo, kaip prie tigro, tai landi fotkinės. Ja. Taip, aš drąsų su tigro, blė, man nusifotkino. Nu, jau nufotkino, viskas, aš. Kieme lošit fulė, pašaukė per langą, buvo vasara, šilta, parbėgo, lapai, pumpurai, atsimeni, būdavo tokie slivukų. Kvepėdavo visi kiemai, nes kažkodėl slyvos augdavo visų daugiabučių kiemai. Senis, slyvų, bet ėsdavom, kol žalios buvo. Jo. Neleisdavom paraudonuoti nik. Ne per žalios skanesnės. Blėt, kad paraudonuoti slyvo durnus. Va, bet dabar senis renkasi. Kūro iš slyvų. Tokie žirkiukai, žinai. Tai va, Mickey Mouse'as, Bang Brothers. Bang Bros. Bang Brothers. I Bang Bros. Letas, Big Dick in Town. Jo, kaip būtų sėkinga atrasti Maikę, kur tuo metu tėvai nesuprato. Jo, I fuck all the bitches. I like black bitches. It's my fucking problem. Gerai, galim eiti prie Rolando. Einam dabar ar padarim pertraukėlį ir po pertraukėlės? Gal einam. Tai, na, pabaigsim tada tavo rolką. Daug fotkių turi? Daug. 12. 12. Gerai. Greit praeis. Praeis. Rolkai bimbi laižiau. Blėt. Galvojau, kad įsikeliu su fotkyte kažkokią, kad drąsus nuo vaikystės. Bet išsikiu, kad tai rūkai, žinai, tipo, tokia, kur įsitempė. Bet baką turėjai. Senė, visada turėjau baką. Ta, įjungt Davilėlę kitą. Bet, girdė? Senė. Bet koks įmatėjai dabar panašus? Panašus, labai. Dantukai irgi važiuok atskirai. Čia jau viską, profesorius čia viską sėdė. Senė, kėdės, pažiūrėk, kokia senovinė ta kėdė. Bet kolka matas iš Vilniaus vaikus vis tiek. Ne, toks inteligentų vaikus. Bagotesnis. Su pipkės. Koks bagotesnis, senė, visi vienodai turėdavo viską, bet nu, būdavo tokia tvarka, žinai. Pipkės truks tau vandens. O. Lem, koks įmatėjai panašu, žiauriai. A ne? Žiauriai. Va. Akis čia, burna, labai. Bet šviesesnis. Jo, šviesesnis, gerokai. Jėvas odą paveldėjo Matėjus, bet ausytės vienodas tikrai. Čia sen jau...
Čia tėvas užmetė šikano podą. Ir... atrodo kaip Čerčilis. Sen Čerčilis mažas su šikpodžiu ant galvos. Jo, čia kur viršuliškėse? Panašu šik. Jo, čia viršuliškėse, matai, vat kilimas kažkoks senovinis. Kilimas seniai ir horizontaliai, ir vertikaliai. Taip. Ir ant sofos seniai, ir ant sienos, ir ant žemės. O čia kiek kambarių būtis buvo? Tris kambariai. Ai, tu nach, šikarnai seniai. Nu seniai, jo, bet gyveno dvi šeimos, žinai. Ai. Mano tipo mama su tėčiu ir va, sen čia iš... Sumatėjim kada, kai buvo susitikęs pirmą kartą. Sen čia pirmą kartą išvariau į Londoną. Užsienietis, seniai. Bičiui atrodo 28 štai foto. Skotas, tipo, čia čiūvas toksai senim vaikydavomas naktį megoti, kai koledžio internate tam mokindavosi. Ir dariausi fotkės, tipo, paskutinę dieną, kur, žinai, 2 mėnesius atsimokė ir paskutinę dieną fotkė ir visus fotkės, kur aš su geltonu maikė su visais, žinai. Čia kai mokinai sakė. Atrodo jisai, kad turi kažkokį šitos, vos nepasakiau, Atlantidos kraujo biškelį. Bet, nu, toks Omajus, žinai. Yeah. Samo. Panašus. Kiribats. Kiek čia tau buvo rolkis iš šiol? 15. 15? Dėdavo jau, ne? Jo šitais metais. Buvo lemiami metai. Ne, matus irgi iš veidelio, kad jau arba, arba dėjo, arba to įdės. Čia profsąjungo rūmų? O. Ne, čia... O gal? Ne, matau, čia irgi, žinot, Londone kažkaip. Jo, seniai plaukus nusidažęs čia baltai ir mėlynai. Akinukai už 2 litus, tai seniai. 4 ratai kišeniai. Vansai. Tikrai turėjai ratai. Ir čia tas džem... Ne, sen, pirmo... Oi. Ne, iki 2-4, 2-5. Net nebuvo. Nežinau, kas jau. Topas? Kiek metų? 15. Žiauri kietas. Ar 16 čia, žinok, jau. Nu. Bet mes mantelį būtumėm atvarę Vilniuje. Savo metu tokį sutikė, jis būtų iš mūsų išsipisinėjęs, išsipisdavojęs, nes per daug naglas. Mes sėdėtumėm tokie blemą Vilniečiai pasikėlę. Nusidažysi, jis plaukė. Pažiūrėk, tu jie, kokios šakelinės plačios. Mes, kur su kombinzonais. O jis ten. Įlipė 16 metų. Tu tas. Na, pideras. Ir kitkom, man atrodo čia... Vakaras, seniai, kai aš pirmą kartą paragavau alkoholio taip jau normaliai, nes buvo tam, man atrodo, šitam pastate, tipo kažkoks tai vestuvės ir mes nupizdom dviesę su tokiu Marku Bičiu vyno butelį, seniai, ir ištaškėm dviesę vyno. Visą naktį vėmiau į šiukšlių dėžę. Hitlerus, blėt, prie Hitlerus. Kokie jo rūbai, blėt, būdo? Hitlero? Madame Tuso muziejus. Seni, aš va dabar, pavyzdžiui... Apsirengęs kaip Dave Chappelle per savo kažkurį... No, per savo kažkurį... Jisai, jeigu būtų iš paralelinės klasės, mano visas klasiokos būtų įpisus. Jo. Ir aš nekeščiu jo, kad kur va D klasė yra rolka, kur pisa B klasės mergas visą. Su Marku. Su Markenzu, kara. Rolka ir Džiovanis, dviesi pisa. O čia yra rolka ir Džiovanis. Ir tas, kur žinai, kur tie blitz, jo, seniai, aš turiu fotkį lygiai tokią pačią telefonę, kur muziejai prie, prie stiklo veidrodžio, prie ruonio iškamšas ir flešus per visą fotkį. Tiesiog, taip, čia seniai, kur nemokėjai, nežinoji kaip nufotkinis, vis duok, tu nusifotkini su blitzu ir seniai, tik tai paskui po 2 mėnesių pamatai fotkį, kai ryškini. Na, taip. Mama įrodė. Va, Matėjus. Čia tai Matėjus. Čia atsimenot, seniai, fotkas. Mes čia buvom su tėčiu išvažiavę atostogų, seniai, į, žinai kur, į pirmą kartą išvažiavę atostogų į Bulgariją. Ir tėtis liepdavo... Su daktoru. Ir tėtis liepė, seniai, stok prie stalo, mamai parodysim, tipo, kur buvom, žinai. Žiūrėk, Maikė. Taip. Bet seniai, čia yra 100% Matėjus. Va, šitoj fotkai, čia yra visiškai Matėjus. Ausis, plaukai, rankos ir rodos spalva, karočiai. Ir čia man, seniam, čia man yra 11 metų ir aš pirmą kartą savo gyvenime pamačiau nuogus papus iš arti, blėt. Bulgarijoje? Nes Bulgarijoje degindavosi jūros. Nuogais papus ir aš maudusi basikę, maudusi, seniai, ir aš atsisuku
ir link manęs du papai plaukė, blėt. Dvi mergos plaukė, viena su lemenuku, kita su papais. Tai įsivaizduok, kiek aš laiko buvau po vandeniu, visą laiką iššok ir... ir sėdi, žiūri, tiesiog tiesiai bandai, žinai kaip, zūlinė žvilgsniu tos papus, kad jam žinai liktų tavo... Matai tai jas dabar? Matau, seniai, matau puikiai, vat, vat, labai patys gražiausi papai iki Jėvos. Seniai, žinai kokią aš pirmą šikną esu matęs? Aš... Šventojai, mes buvom su mes dažnai prie jūros varydom su pusbratki, nes man vien tik puskės turėjau, tai mama paimdavo pusbratki, kad man smagiau būtų. Tai varydom mama ir pusbratkis ten 3 metus už mane vyresnį, žinai, biški iš Vilniaus, jau žino, ten mane apšviesdavo lytinis švietimas, mano buvo tik iš jo. Sakydavo, raudonas prezik, raudono nepirkis, jis proksta, žinai, tai, ir aš tada visiems savo tiem pasakui, blėt, raudono preziko nepirkit. Jo, nes iš Vilniaus ateidavo žinios apie seksą. O ten 15 metais jau, man atrodo, 15-16 nudėjo pirmą paną, tai man buvo 12 ir aš jau gaudau info, inside info, žinai, taip kaip iš NBA, taip pažinot agentą kažkokį. Tai mes su juo vaikštom šventoji po pušinėlį ir ten buvo kažkoks kioskas ir kiosko darbuotojas, blėt, užsinorėjo šikt, o ten tulikų jokių nėra. Ir einam karočią ir sako, žiūrėk, pasižiūrėk į kairę ir aš atsisuku ir ta prasme, motin, va tarkim, jūs esat su pūlu, tai jinai va taip atsisi ir šiko va taip va karočią. Ir aš, mano pirma šikna pamatyta moters buvo, kaip moteris šiko ir aš manom šūdus išeina. Aš toks, ar tu, ai, tai va, kaip, o kaip tu manai, kažkokią traumą tau paliko, nes, paaiškiai, tokie dalykai no, seniai palieka. Aš mėgstu hard sports. Dabar aš nusišikt man nėra problemų. Kad ant žmogaus nusišikt man nėra problemų. Yeah. Ar kad ant man žmogaus. Kitaip tariant, tau nusišikt ant žmogaus. Nusišikt tau vienas malonumas. Ten aš Dubai galėčiau ir duot sportus, ir gaut sportus. O, mama, tai paliko. Ne, šiaip kažkaip aš labai džiaugiuosi, kad nepaliko. Nepaliko tikrai nieko, šiaip normaliai. O, rolko koks vietas buvo, ne, blėt. Senim. Tu su selu turėjai tūsit tuo metu. Čia, manau, klausydavom jau. Vieną fotkę. Kiemas. Įsikelt. Banderolės gabalo virkeliškai galėtų būti. Senė, ir čia bairis tas. Atsimenot tą momentą, kai jūsų gyvenime tiem prasideda paauglystė ir su visų pasaulinė sutari. Ja. Tai va čia, senė, man šitą fotkę įkūnė viską, kas man blogiausia buvo paauglystėj. Kai tu už kampą, aš atsimenu, čia man atrodo kitoje rankoje ciza yra. Ir kažkas fotkino, jis sen, ne fotkin, čia blėt. Žinai tą? Pavasaris arba rūtas. Rusiuose jau čia gerdavo tą, ne? Pavasaris. Rolka. Gerdavot Rusiuose? Rusiuose, žinok, mano laikais Rusiuose pas mus jau Hebra Hera leisdavosi. Būdavo mada. Pėsti heroiną, tai va tokia liūdna iš tikrųjų dalis. O buvo pas tave stonku, pavyzdžiui, Mažeikės plungių Rusiai populiarus dalykas? Nes turėdavo, kiekvienas daugiabutis turėdavo Rusiją, ne? Jo, turėdavo. Mano tėvas, žinok, buvo pareigūnas, tai manęs neleizdo. Žinojo, kas vyksta, tipo rajone, kas darosi. Ir mano buvo 10 klasės, seniai klasiokų būdavo, tai yra, tai nėra. Ir su vienam prakaltom. Bet yra to, kas pasveiko iš, nu, tipo, išgyveno, pakeitė tėvai ten, žinai, ir rajoną, ir mokyklą. Yra kam pasisekė, bet šiaip labai liūdnų istorijų, žinai, yra. Va, blė, didelio miesto, ne, va, pasivėje pikžaizdės, nes pas mus, pavyzdžiui, jeigu būdavo Mažeikėse narkomanų, tai visi jo žinodavo, kad tas narkomanas, tas narkomanas. Trys buvo, kad narkomanai, ne? Cėpė, skuteris, baslys, blė. Baslys. Jo, panevežį aš net nema... Ai, vienas buvo dozė, kličkė. Pas mums irgi buvo dozė. Ja. Tai jis dar ir pardavinėdavo, žinai. Vip, žino, bet... Bet jo, toks kur, tipo, jo, jeigu tu sužinai, kad kažkas drugsus vartoja, toks, ai, tipo, net pats nenori, ne, nes galvoju, kad tave įtrau, nu, toks... Jo, man baisu gazdindavo bet... visą laik drugsai. Jo, iki kokių 2-4. Dar, tin. Kas neturi tokios fotkės, seniai? Tokio vyro nenorėtų, blėt. Bet seniai, presas... Seniai, bet visada, pasenai, žiūrėk, buvo, visada, banėcas kaba. Bakas, blėt. Visada riebalas, blėkai, mūha. Bet Bet akinukai tie patys... Čia kur... maža ta meilė čia? Ne. Jo. Aš jie visą laik tokį įsivaizdinę, 8-9 tokį buvo irgi meilė. Skiečiai Malvaro senio, bet palangojo nusipotkį. Bet žiūrėk, koks bodys, zavalus. Kurva to senio. Bet koks zavalus senio. Žmonių kiek būtų. Nu, ta prasme, aš dabar matau, atrodo, čia kažkokį šventę pajūrė vyktų, žinai. Bet žmonių būdavo, tiek būdavo. Aš ten būdavo ištisai karšta. Atsiminat būdavo? Žiūrėk, koks bodys ten to gerbėtojo, blėt. Pala, apie šiai tos raudonais? Jo.
Nu jo, bet ir toks, nu toks, nu tipo, nėra kažkas. Nu, nu. Bet šitas jos. Ir ten senis stovi, žiūrėk. Jisai dėdavo šitą, tokiais šeštais. Tu durnas, ten senis. Kokia va mano mam, žinai, kur mano mamai atvaro su pusbroliu ir manim. Į dviem, trim dienom į šventąją ir va toks va, prieina pakalbinu. Nu tai kaip tai ištruksi, blėt? Bet sen gerai, kad toks va kinistas neprieja pakalbinu. Tokiam neatsispirčiau aš tikrai. Bet. O būdavo, pavyzdžiui, kai matot, kad yra kokios dvi panos, irgi dvylikos, netoli šalia jūsų žaidžia to kilimo, jo. Dėkio. Ir galvoju, blėt, gal pakalbint kažką, ir tu, bet tai ką tu darai, žinai, kur, noris, jau norisi panas kalbint, bet nu, tu neturi ką daryti. O man seniai būdavo... Neturi kulkų jokių, tik turi ginklą, bet kulkas žinai, neturi. Kodėl, paplaudimį kalbint, aš atsiminu vieną kartą, pamačiau tokį blėt dalyką, taip, guli bičiai, va taip, va, taip, žinai, paležė, ir eina mergos pro šalį, ir jie kažką kalbint, jas pradėjo, nu, jie sustoja, hihihaha, ir jisai seniai bičias kalbina, ir tu matai, kaip pasistajakas atsistojo. Ir, blėt, aš žiūriu, galvoju, tu nahu, tu, tipo, aš nei sustojako, dar merga kalbina. Ir man toks dar nuo vaikystės buvo toksai šušokas, na, kad, tipo, blėt, kalbint merga plėžė arba iš viso ten jie kalbint, nes tu labai fiziologiškai išsiduodi, kad tau negali patikti. Tai man kažkoks buvo, atsimenu, toks persisukęs visiškai, blėt, ne. Dalykas. Nu, aš tai kaip tik, blėt, eidamas prieš kalbint mergas šaltą tabletą, kad tik tai sustojako. Žinai, kur einim. Išminkai. Einu masažą paprastą tą, žolelių raminamą, aš iškart tabletą. Viagra. Kad atsiverčiu ir jau sustojako. Ir galvoju, nu, tai kur dabar einam. O aš atsimenu, dar yra fotkė, ne, aš noriu. Liko dar. Apie jūrą dar biškį pašnekėt. Buvau gal 15 metų ir vis dar su mama 15 nuvarydavau prie jūros ir einam kažkur ten per basenkę ir matau, šalia eina mano amžiaus du bišai, dvi panos apsikabinę, tokie atrodo pripisę. Davai, hebra, į Anapilį, einam, neinam. Žinai, ir aš toks su mama ir mano amžiaus žmonės patys keturiesi atvarė į palangą. Aš toks lochs jau, šiaip, vat būtent kur daugiausiai lochų jausdavus, tai prie jūros. Nes matydavau, kai tipo, visi jau yra ganėję, varo kažką geria, aš kamulį. Žinai, kad aš lochų labiausiai jausdavus irgi kažkodėl prie jūros nuvažiavęs ir kai matai, kad tėvas, motina su dviračiais, ten dar bratkis arba sįstra su dviračiais. Jo, išsinuomojo keturiesi dviračiais, nes jo, niekad nesinuomodavom. Gyvena kažkur ten prie meilės alėjos, rankšlaiš. Aš va, buvau Palangoj, dabar šį savaitgalį švęst gimtadienio ir aš padariau taip, kai man buvo vaikas padaręs, nes mes gyvenom prie pat meilės alėjos, labai fainai vietoj. Ir aš atsimenu, atsidariau langą ir man kažkoks toks žiūrėjo, ėjo žmonės tiesiog. Ir aš sakau, jūs čia negyvenat. Bliat. Žiūrikis kurvo. Man buvo. Ir man, žinai, kur atsiminė kūnas tiesiog tą emociją. Nes mes ėjom kažkada su tėvais palei irgi. Ar iš jūros, su ten su tašėm, žinai. Link kažkur mašiną pastatytą mokamoje aikštelėje, nes vogdavo tada Palangoje tas mašinas labai... Jo, kur aikštelės būdavo su grotom ir šuo, lak, no. Grotos, šuni 2 metrai visų perimetrų ir kitos grotos. Jo. Jo, mes vogdavo. Taip, seniai, mes tokioj aikštelėje prie namų laikydom Honda Accord. Nu, tipo, 92. 82 metų. Seniai, ir turėdavai, tipo, nueiti tokio kalno, ten, blėt, pro parkingą. Eini du kilus į kitos mokamą parkingą. Jo, jo, jo. Nes nebuvo, kasko draudimų ten kažkas. Nebuvo požeminių garažų. Ne, apie tai kalba. Ne, požeminės būdavo, bet būdavo ir pavojinga tenai laikyti. Jo, jo. Nes vogdavo požeminius dar taip pat. Tai mes einam ir man buvo, nu va toks, tokio amžiaus aš buvau kaip rolka čia šitoj nuotraukoj ir einam ir vaikas toks išlindęs per gerai tokį įrengtą namą, žinai, kur teniso kortai kieme, ten kažkas gal tėvai tenisą lošti, žinai, kur tenisą bled lošti, tada stovysi ir mes einam ir aš sakau, koks gražus šio namas ir tas išgirdo, žinai, kaip aš tėvams sakau, stoji, jūs čia negyvenat, jis taip jūs sakė. Čia negyvenat, jo, blėt, man tokį traumą kurva yra nuo tų laikų. Geras, jo, šiaip skaudžiai. Skaudžiai labai, todėl dabar, blėt,
Jisai visur gyvena. Bet žinai, ten aš visur gyvena. Žinai, aš pasakysiu, ten aš buvau. Ne, ne, blės. Žinai, kaip būna, tipo... Palango gyvendom, kadangi ilgam varydom, tai Palango gyvendom, seni, blės, kažkur Šikinėje. Vytauto gatvės gale. Dabar čia jau normalus skaitas ten, kadangi išsiplėtė Palanga. Bet tada būdavo, jeigu Vytauto gatvė kažkur gyveni, ten... Žinai, kaip būna tipo visokios sutapimai nuotraukose ten ir buvo skaičiau tą straipsnį ten su pavyzdžiais ir apsiženęs vyras su moterim jau daug metų kartu gyvena ir žiūrėjo vaikystės nuotraukas ir jis va taip nusifotkinęs save ir ta pana antram plane karočio stovi. Geras. Bet apsišykčiau, jeigu stonku kur na, žinai, taip, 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 savo fotkėse. Jo stonku arba save, taip, taip. Aš su tais geltonais. Jo. Rankos. Net iš Ventojai tada būdavai. Jo, sėk, Palangoj, aš Palangą iš vis pamačiau gal jau 20-ies, kai iš savo babkį vairiau. Sankė būdavo su medžiais dar tada. Jo. Vienas eura gatvytė, daug medžių žalių tokių. Taip, taip. Ir šurmulys, blėt. Ja. Zonas visur. Nu, dar. Nu, dar pabaigėm rolką ir eisim per trukėlį. Čia vyrai, taip pasakysiu. Istorija. Klausyk. Žiūrėk, skandalus. Paklausyk. Jūs visi turit fotkę, senė, su... Paklausyk. Turit fotkę su žvaigždėm. Čia yra aš, kiek esu arčiausiai žvaigždės buvęs. Čia yra Katunskytės dukra. Rimtai? Taip, seniai. Monika jos vardas man. Aha. Jo. A, koks geras. Geras, geras. Pažiūrėk, pasižiūrėk, aliai, Los Angeles, ir rolika, žinai, džinsiai, šurdu. Kas čia su aprengė tą dieną buvo? Nu, seniai. Tėtis rengė, seniai. Nu, tai tėtis mane rengė. Sandalai. Jo, seni. Kaip tu? Turėjo. Jo, seni Mike, Orlando Magic. Bet seni, jau čia biškiai sikliopinai tada ją iš karto. Nu, buvo simpatija abipusė pizė ten, žinai. A, ne? Taip, taip, seni, mes ten eidom pasivaikščiot, meškučius viens kitam. Ai, Polar Bears, ai, seni, Orlando Magic kepurę turėjau. Orlando Polar Bears. Labiausiai, kur Orlandas, Florida ir Polar Bears. Blem, užtrauktas kelnytas, nu, malodės. Matau, žinok, kad įsimylėja būtų. Jo, rolkai, ten visą dieną galvoja apie ją, ne? Jo, džiaugias, kad nusipuoti. Aš jau graži mergaitė labai. Graži, labai. Faina ir faina draugystė buvo, aš atsimenu. Bet jūs pažįstami buvo? Taip, taip. Pažįstami buvo? Jo. Šita mano mėgstamiausia. Ir čia, Hebra, yra kompinė. Kompinė, seni. Seni, kaip fotkytė. Va čia, vat, seni, va čia aš jau pasakysiu, kai čia yra Twister Metal. Twister Metal, jo. Smetona, svaitus vadinam, žinai buvo svaitus. Taip, seni, tai va čia jūs, kur tie, kas galvoja, kad mes kaip pasakojam apie kompiuterinę, kaip Dovilę, nes negalvodau, kad mes kaip pasakojam apie kompiuterinę, čia tai kaip Akropolį antram aukšte. Kur atsispausdint lapių vieną. Tai čia kompiuterinė, ne, Hebra, kai kompiuterinė mes pasakojam, kas buvo, tai čia yra kompiuterinė. Va čia yra tikroji kompiuterinė. Taip, seni, su senom sofom, blėt, su senais kompus ir su senais telikais, senais skiliai. Neatsimenu, žinok, kur čia. Bet netrok kaip Vilnių. Kaip į Palangą. Jo, man atrodo, čia Palango ir buvo, žinok. Ne, pasižiūrėk, yra skėtis, kad Malboro skėčiai. Pasankiai jaučiu. Jo, ne Vilnių, čia Vilnių kažkaip. Žinai, kas čia, kurhauzas, senė. Čia yra sudegęs senas kurhauzas. Buvo kompiuterinė, paskui slotai, man atrodo. Va. Blė, sen, mes turėjom plungiai tokią kompikinę, gyvūnų zooprekės buvo. Zooprekės įeini, žinai, tas pašaro kvapas, žuvyčių, žiurkėnų ir papūgų apsišikusių tas kvapas. Ir toj zooprekės parduotuvėj atidarai duris, tarp prekių sudėtų būdavo padėtas telikas ir vienas PlayStation'as pirmas. Mes žaidavom GTA, blėt, atsimenu, tenai nuėjo. Trečia ar ne? Ar tai iš viršaus? Iš viršaus. Antras. Jo, kur namen turi. 4 litai valanda, jeigu daugiau negu 3 valandas, po 3 litus valanda. Jo. Blėma, aš galvoju, aš niekad šiaip neturiu iš kompikinės. Nes nu, tiesiog niekad nesifotkinu. Ne. Nes čia, va čia dėl to ir kurortė, ir aiškiai, kad kurortė. Nes aš atsimenu... Tave paliko ir švariai jaučiu gerti arba valgyti. Švariai gerti, davė eurų, kad būčiau, ir atėjo patikrinti, ar aš iš tikrųjų vis dar esu. Jo. O tu tikrai esi. O aš esu... O tu su draugeliu dviese padalintas ekranas. Nepažįstu, kas čia žinok. Čia vietoj susirasdavai. Jo, su gameris, kaip poker. Čia tik vietiniai sėdėjo, visi Palangos vietiniai sėdėjo.
kokie. Ir šitas būdavo Palangos siaubus, blei, iš visų babkis atlaploždavo. Siūlydavo jo iš 2 litų eiti kašį persimę. NBA live daryti. O čia seni penalty, tai fulė kažkokia bus. Jo, jo, penalty. Čia normali fulė, 2003 metų. Jo, seniai. Ir žiūrėk, seniai, kad nenupiesdintų kompakto, atsimenat, kad nepavogtų kompakto, įdėdavo ir dėžutę padėdavo ant šito, reiškia, kompas užimtas ir čia žaidžiavo. Sistema, seniai. Trečias kompaktą atneškit jau. Taip, niekad nedėdavo, niekad nežaidinom, Twister, taip. Visą laiką tik tai taip, jo, ekranas. Jo, jo, nes labiau šonus matai. Aš, tai, jo, didesnė. Nes čia tik tai, tu, va, tas, va, to dalis niekada nereikia. Jo, tu tiesi, matai, ir viskas. Gdom, blė. Ghost. Sen, sofytės kokios. Ach, gerai, prisiminimai. Gerai, darom per traukėlę. Grįšim su laiškais. Galvosim kažką dar pašnekėt. Mes sugrįžome visi draugę. Mes sugrįžom čia mūsų reklamą. Meet and more. Meet and more. Mano labai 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 mėgstamas remėjas mūsų. Davilė, iš kart užmestą fotkelę, kur... Va, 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 čia mano daryta fotkelė. Stew. Stew. Čia yra eriuko troškinys. Atvežė mane 3 dalykus, viščiuką, eriuko troškinį ir šupuliukus. Tai kadangi su Aiste dabar vis dar tą outlinerį kapojam. Jo. Aiste jau pabėgo. Žinai, kur taip, žiūri kartu ir vieną dieną užgeria ir jau, blėt, 2 sezonus, bet taip pražiūrėjo. Va dabar išeidamas į podcastą žiūri, baigiam žiūrėti 3 sezoną visą. Ir dabar vakar buvau open mic'e, vieną alaus išgėrėm, žinai, jinai, blėt, peržiūrė, dabar jau 4 sezoną vidury. Tai sakau, nebežėsim kartu, nebežėsim. Tai kad pats kaltas, ne? Jau pamėgau. Žiūri su manim. Tai kad tu ir taip su manim. Tai kad tu varinėji, gastroliuoji ten, ką, no, čia irgi. Rinkis geriau. Jo, tai kadangi čia yra 18 amžiaus veiksmas vyks 18 amžiai, tai mane... Tu valgai iš medinio bliudelio. Pagavo toks vaibas, jo, Aiste nupirkus medinį bliudelį, jau biškis kilinėti pradės, nes nu, skalbėkis. Jo, jo, jo. Tipo, negalima jūs kalbėti. Nu tai, ple, pasakyk tu jam. negi dabar moteris skalaus kriauklį. Jo, jo, tu troškini, tai atvežė su pakeliu, mi ten moras, ten įdedi į vandenį verdantį, žinai. Jo. Ar ten neverdantį, šiam 7 laipsnį, 15 minučių pašyla. Viską tada išpili vandenį, viską į tą patį sudėdį, toks troškinys gauna, su buliom, su viskom ir susidėjau tą medinį sėdžių, žiūriu outlinerį, kai ten, žinai, irgi jie valgo, irgi jo, jo. Panašių ir aš irgi valgo, taip pat, tai man su labai, jais kartu. Labai geras ariuko troškinys. Man atsinti irgi lauktuvių šį Meet and More, tai mes išsivežėme palangą į orkaitėlę. Pasišojom ir buvo labai patogu ir labai skanu, nes viską gali susidėti, bulvių košė maišelėje, mėsytė irgi bulvytas irgi jūtas aš tik bulvių košę gavau. Bulvių košė? Na, visi skirtingai mes. Jo, jo. Dabar naujiena yra Meet and More Food Club, tai uždara bendruomenė, kurios nariai gali gauti išskirtinius pasiūlymus, nuolaidas, kvietimus į degustacijas bei kitus renginius. Galėsite rinktis iš 3 prenumeratos lygių ir už tai gausite skirtingas naudas, receptai, pirmumo teisė įsigyti naujienas bei šventinių menių produktai nuolaidas bei antros ir trečiaus prenumeratos nariai gaus kas mėnesį vis naujus išskirtinius ir kitokias mūsų ruoštus produktus. Matai. Visa informacija yra Facebook'e bei meetandmore.lt. O gegužės mėnesį tikisi visi gerų orų ir prasidės grilio sezonas. Pala, pala, kur? Kaip? Kur suras? Ir šiuo metu pagaliau galima gauti nuolaidą su kodu vėl tie patys 10% iki, žinot kada? Nu, kada? Gegužės 9. Teisingai. O, 9 maja. O. Nu, pizdė. Koks paslapis, pala? Meet and More. Tarkas LT. Bublė. Nu, reikės pažiūrėti. Nu, reikės išbandyti. Čia kaip papasakai. Ne tik tai, reikia prenumeruoti ir bandyti. Čia kaip aš nuėjau į sporto klubą po 10 metų pertraukos, sutikau vyresniuosius sportininkus, jau ten veteranus. Ir matyt, žinai, per tą laikotarpį gal daugiau naujienų visus pasiekė, nes jie ten užsijėmė savo verslais darbais, vienas prie, sako, pala, tu ten kažką su podcastais darai.
Šio podcast'ai dabar, blėd, ima rinką, ne? Mm-hmm. Jo, jo, sakau, ima rinką. Per daug jau tų podcast'ai. Per daug jau tų podcast'ai. Ai, vėl podcast'ai. Na, dar naujas podcast'ai. Ir tas tą podcast'ą daro. O ir ką baigai, tai? Nu ir nieko, ir dabar pabėgo mintis, ką aš čia norėjau pasakyti. Ai, nu, kad vaibukas papu. A, ne, blėd. Ai, ir tu pasakai, jo, dar, nu, blėm, reikės pažiūrėti. Jo, reikės pa... Kaip vadinasi? Kaip vadinasi? Negyvas jie... Reikės pažiūrėti. Reikės pažiūrėti, ką jūs ten šnekat. Man tai toks, kur aš dabar pirkau, buvau parduoti sekmainį ir, na, aišku, motinos proga, ten visokie gėlių ten prie parduotuvių papildomai. Tai, kadangi mano mama panevežė, tai aistį nupirkau tulpį, žinai. Ateinu su kaukė, su kapišonu, nes oras nebuvo pats geriausias. Ne, sakau, tai aš kiek tulpytas šitas, nu, ta pokštė 20 eurų. O ne man tas bus. Sakau, jo, man tas. Nu, jau iš balso ir iš akių pažinau. Podcast'o nežiūri, bet reiks pažiūrėti. Jo, jo. Nu, tai... nežiūrėk, nu, ką, nežiūrėk. Nesiteisink. Nu, nesiteisink, blėt. Nieko tokio. Nu, nieko tokio, kad nežiūri. Ai, tai man primena, seni, čia yra senas bairis, man primena, kad aš duše dirbdavau ir žmonės sakydavo, kas ten toks yra? Čia, pavyzdžiui, jeigu vedu renginį kažką, kas jis toks yra? Nu, veda ten tokią laidą, dušas. A, dušas, ne, nežinau, aš taip vėlai televizorius nežiūriu. Na. Jo. Tai žinai. Kur tu žinai, kad vėlai? Žinai? Nu, vėlėtas. Aš vakar nuvažiau irgi... Šventų nebūna, net nežiūriu. Nejungi. Kur net žinai, nejungi. Tokį specifinį tokį projektą. Šventų nebūna, aš ten 7 valandą manęs namie nebūna. Nu. Vakar, nebūna. Vakar irgi nuvarėjau plunginu pirkti gėlių. Irgi einu su kaukė ir vyras savininkas. Žiūrėk, žmonai sako, žinai, jie ten gėlių tą parduotuvę. Tai žiūrėk, apažįsti. Apažįst, nu tai ir tamo, nu tai pažįst. nu tai ir iš balso pažįst, aš jau čia nereikia, žinai, džiaugtis taip jau labai. Ai, žinai, dar kokį interakšiną turėjau. Karočia, kažkaip pavyko, kad du kartus šeilės mane boltę moteris vežė. Ir... Ai, žinai, čia dabar, žinai, kur rodo šiam tokia, kur... Kur ant tiek aklai veizo, kur, žinai, kur veizas veda aplink miestą, kad 12 sekundžių susitaupytų, nes kur yra čia 2 kilai, čia 4 kilai, bet rodo ten kamščiai, tai ten jeigu 15 sekundžių sutaupai, rodo ten. Nu gerai, varė. Pirmą kartą pravažiavom, jinai ten irgi, tam, o tai aš sustabdžiau, nu taip, parodžiau, kad čia. Įlipau, tai tam moteris, nu tai tam man tai jau čia nereik rankos kelti, tai pažįsti, žinai, nu tak, fain, žinai, taip pašnekėjom. Da, atvaro, nu gerai, galiu pasakyti, Karina. Ir Karina, jau matau, sustojus, žinai, taip, telefonį, aš įeinu, atsisėdu, dar minutę kokią, jinai, telefonį, taip, Niekur nevažiuojam, nieks nevyksta, žinai, tipo, iš galo jau mašinai kiemą įsuko, jau laukiu, rodo, mirksti. Moteris sprendžia savo problemą. Jo, jo, reikia taip, darbų nudirbti. Aišku, šia dvai. Buvo su kaukiu, su akiniais, taip, žinai, aviatoriais, taip, nieko, iš vis atrodo slapstas, matai, sės, neįmanom, matai. Ir jinai... Man tai viso aviatoriais iš karto atrimonės, Bredas Pitas iš karto, aš galvoju. Man kažkas... Tomas Krūzas man labiau. Leonardo DiCaprio. Ir, nu gerai, jinai išdūrė, ir tipo, žinai, kai važiuoja galu ir turi priekis atsisukti tą pusę, bet jinai galą į tą pusę atsuko. Nu, vėl aš nieko nesakysiu. Jinai tada atrašė žinutę, tada suvedė adresą, kurį važiuoja. Blembaniai tą pusę, žinai, tokį jaunį. Sakau, nieko tokį, sakau, čia gali važiuoti, bet jau biškai toks grūzus, žinai, kur jau 2 minutės tiesiog nieko nevyksta. Pavažiavam. Blet, jau būčiau sėdęs už vairų. jo, ir kur, žinai, kur važiuojam ant Antakalnio gatvė ir jau link centro gali važiuoti, jinai pys taigi į kairę ir per Rudens gatvę ten karočių, kur per aplink. Aš tak sėdžiu, blet, ir vėluoju kirpyklą, žinai, jau po pirmos dvi, o pirmą turėjau kirpyklai būti. Na gerai, sėdžiu, karočių, toks nervus. Žinai, blet, galvoju, greičiau, nakui, man tą vespą sutvarkytų, nakui, nesėsiu į taksą iki Rudens gatvę. Orai, dabar kaip tik. No. Blet, žinau, geriau važiuočiau per tokį orą su vespą, negu būti priklausomam. No, aš čia mano problemą, kad aš nevairuoju, aš suprantu. Ir važiuojam ir jinai kažkurio metu nusiemė akinius ir aš pažiūrėjau per veidrodėlį, blet,
ahujienai gražios akis ir šiaip graži moteris ir toks, ant kiek viskas atleido. Aš jau sėdžiu, blėt. Tai čia belia kur paleidžiu. Aš šiaip nes... O kaip čia jums, aš labai atsimšau, kaip čia jums apie arbatos palikti? Jie... Aspėk, ar aš pirmą kartą gyvenimą arbatos nepalikti. Didžiausia suma 0,9 eurą. Va, paspaužiu, žinai, bet to kurva, mane kaip maža vaikų, vat kaip tu prie Katunskytos dukros, žinai. Šiaip aš nesu tas, kur pamatų gražią, man kaip tik piktis ant gražių panų. Toks žiūri, ne, tu, blėt, nedraugautum su manim. Fuck you, blėt. Aš 16 metų, aš nemėgstu gražių žmonių, nes jie man tokie, žinai, kur mani, už mani geresni. Tau atrodo, ne? Jo, jo, ir man atrodo, ir jiem jau čia atrodo. Nu, nes, viskas tik manau. Nu, jo, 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 čia, čia mano vidiniai jo. Demonai tiesiog, žinai, taip, nu, vaikystės užsili... Ir aš, blėt, nu... Ačiū, Karina. Žinai, toks atsišlyvo, toks pasakiau vardą, kad kaip tu gerai, kai toks tu... kaip 16 metų berniukai. Pagiri, nors šudiniausiai pravežė, pagiri, blema, kokį tu čia gerai mane pravežė, žinos, prisiminti. Kitą kartą taip nelakstyk greitai. Jo, jo, toks, kur jau nori kažką, žinai, toks pasijauti senio, vat kaip tas 3-7 metų senis, pas 9-18 metų, žinai, kur... Kažką reikia pasakyti. Jo, jo, jo. Bet ant kiek jinai nežiūri mūsų podcastą, seni visą laiką važiavimą rusišką muziką, bet ne ta rusiška, kur jūs klausote. Plastikinį agurkai, blėt, Viktor Soj, kur, kur mažiausiai, mažiausiai, tai jinai lietuvišką turinį jau čia žiūri. Tai žinau, kad nei manis pažino, nei, nei liko kažkokių nuoskaudų, žinai. Karina. Bet gerai, nuo nulio pradėt, žinai, gal ir verta, seni. Aš manau, kad Karinas užsipu... draugai einasi už šitą iškarpėlę. Jo, Karina, tu aštuonis stalo. Karina, jis tavo jėchal zvizda. Karina, tu durnai. Šo, šo. Kakoja zvizda, tu par kakoj ta dibil. O Dima Bilanga. O kaip galvojas, čia yra varkė, kur tipo iš pradžių būt sakiniais ir po to nusimt akinius ir visi. Jo, jo. Ja. Arba kai jinai jau pamatė, kad grybauja po miestą, tada galvoja. Tad, nu gerai, jeigu ta blėt net ten nusuks, reiks ir kaukė nusimti. Ir lūpas gražiai padažyti. Taip, ir tada sėdi, sėdi. Motherfucker. Blėt, jauti, kad iški, kad tu nervuojas kažką, tada dar prasisekai. Nežinau, seniai toks buvo pasimetimus iš mano pusės. Nu blėt, sutinkam mes miestį gražių panų, sutinkam kabakos, sutikdavom anksčiau. Nu nebūnu tas, kur ten, oj blėt. O googlina ją? Pa Facebook'inau. Pažiūrėjau fotikį. Bet nerašiau. Dar, nu, ne, tai aišku. Ne, už pasybą. Ne. Tiesiog, nu įdomu buvo pažiūrėti kaip pilnas komplektas. Pasybą za darogą. Pilnas komplektas. Pasybą, harošo. Ten drebė iš rankom, kad tik būtų išsisaugo jis mano paskutinis raidus. Gražiu, pana, tikrai. Tai jeigu, taip, jeigu žiūri, sveikinimai tau, liudesys mum. Tai vat, hipotetinį jums turėjau. Gerai, davai. Outlinerį žiūrėjau. Jeigu, hipotetinis, jeigu būtum graži, ar būtum taksistė? Vieną seriją žiūrėjau Outlinerį. Nežiūrėjau Outlinerį. Nepatiko, ne? Nepatiko, bet kol kas... Matėt, kad Lietuvoje penktą vietą jau net... Jo, jo, jo. Aš žiūrėjau dabar tą, kuris pirmoji vietoje, ta kažkoks mistinis toksai. A Shadow and Bone? Jo. Kažkas tokio. Jo, jo. Ir kaip? Man patinka. O man ne. O jeigu norite... Rolka, padaryk šitą. O man, man patiko. O jeigu norite su šitą jokingą frazę džemperių, nepamirškit, kad juos galite nuspirti įvairiausių spalvų. Mūsų tinklalapyje negyvas E3.lt. Mes dar turim jums staigmeną, kurią gale pasakysim, kaip galite kiekvieną seriją laimėti po mūsų džemperių. Taip, taip. Ar paslaukit iki galo, pasakysim. Jo. Ir gerai, hipotetinis paprastas... Žiūrėjau, ir Outlander, jie buvo Prancūzijai vienu metu, antram sezone, ir rodė Prancūzijos karalių, tipo Liudvika 15. Ir jum klausimas, jeigu jūs būtumėt karalius, ne? Bet koks karalius būtumėt? Kokį, tarkim, būtų Mantas drąsusis, ar Mantas sažiningasis, ar Mantas... Pavadinimą? Ten, nu, tipo, Lėda, koks jūs būtumėt? Aš galvoju, mano visa karalystė būtų vienas didelis šliukinas. Ai, pavadinimą? Ai, palauk, ne, oi. Tai mes galim prie to prieki. Pradėkim nuo vardo. Aš būčiau Mantas, reikim... Mantas geraširdis. Geraširdis tu būtum? Jo. A ne, kodėl? Jo. Nu, papasim. Dėl to, kad aš dabar, jei... Čia dabar, kai mes nueinam, ne, tampam karaliais iš dabar, iš savo sąmonės.
Ar... Jo, jo, bet tarkim Lietuvos LDK, vat būtum, nu, ne karalius kunigaikštis, ne? Geraširdis vis tiek būčiau. Geraširdis, ne? Jo. Bet jeigu būtum Mantas geraširdis. Taip. Gelbėčiau iš mirties bausmių žmonės, tada paprastus pilies vaikus leisčiau išvietimą, atidaryčiau mokyklą, kad jie galėtų... Šviestum, ne? Jo, šviešiau žmonės, kviešiau įvairiausius mokytojus, amatininkus, kad mokytų vaikus ir kad keltų lygį ir kad nenorėtų vaikai niekur išvažiuoti. Toksai prieš pacifistas, prieš karą, švietimas ir su mažais nuokrypiais tokiais naktiniais savo. Iš išėjimas. Į Rolandų karalystę. Kur varai mantelį? Kur joji? Kur joji? Ble, bevarau pas Rolkai karalystę. Ištvirkavimo karalystę. Aš vadinčiau, žinai, kaip aš būtų pasakę karalystę. Rolandas. Dosnusis. Rolandas Dosnusis. Ai, Dosnusis. A, pas mane visai... Pas mane būtų kariuomenė tokia, didžiulė kariuomenė, labai galinga, tokia kaip Spartos 300 vyrų, tik tai 100 tūkstančių vyrų ir mes užkariautumėm daugybę įvairiausių kraštų, bet aš būčiau dosnusis todėl, kad žmonėms dovanočiau laisvę. Tai tu būtum tipinis LDK kunigaikštis, nes jie užkariaudavo žemės ar praplėsdavo žemės, bet jie nekišdavo savo kultūros, tipo leisdavo jiem turėti savo religiją, savo kultūrą. Jo. Gerai, dėl to taip ir mylėjo, dėl to mus ir mylėjo ten iki pat Ukrainos. Žemės dovanočiau auksų dalinti, aš labai dalinčiausi, žinai, po lygiai, jeigu žinočiau, kad jeigu, žiūrėk, dabar, karvi... jeigu tu viską dalintumai, su tokios armijos negalėtum išlaikyti. Tai atvirkščiai, į mano, pas man, aš visiems žmonėms, kadangi dalinčiau, ką armija išlaiko visi tie ūkininkai, žinai, kurie maitino, tiekia karves ir panašiai. Nu, bet be maitinimo ar be palaikymo... Ar Žodžiu, ant tiek tave visi mylėtų, kad tau siūstų maistus, varmytą norą, siuvy šonkauliukus. Ir norėtų pas mane atvykti dar geresni kareiviai iš skirtingų šalių, vis, todėl, kad jie norėtų tapti ne tik tai užkariautai, bet ir žymus karžygiai, kurie atėmė iš blogiečių, da, geriečių. Tai būtų Rolandas Dosnusis. Aš dar įsivaizduoju, kad Rolka būtų toks, kur turi savo kariuomenę. Aš jau klausiau Proto Pemzos podcast apie Radvilas. Labai rekomenduoju irgi, kai turės. Proto Pemzai šiaip aš siūliau į mūsų kanalą ateit. Tai būtų į to. Nes nu, labai, labai geras turinys. Rimtai, paklausykit Proto Pemzai, jie dabar yra YouTube, ne? YouTube, bet YouTube su vaizdu ar tik tai audio? Audio man. Audio, tai... Aš kai jiems siūliu, mes šnekėjom, šiaip parašiau žinutę, sakau, žiūrėkit, gal jūs norite, sakau, ateiti su podcastu pas mus, sakau, aš suprantu, kad jum gali būti gal pamojinu, žinai, nu, tipo, mes ten popsas ir visa kita, jūs čia hebra iš vajūtas apamai visi, žinai, pagrindę. Jo, visi mokslininkai. Jo, sakau, nu, aš suprasim, neįsižeisim, jeigu jum ne... Ne, sako, jo, jokio tipo neturim nusistatymą, bet sako, mes kol kas, kol darom audio, nelabai ką galim pasiūlyti, nes mūsų vienas taip pat per webcamą tik išnekam, bet sako, kai pradėsim daryti su video, tai taip visiškai laisvai. Būtų labai fain, pats mėgstamiausias podcastas. Ir žodžiu, aš klausiau juos apie Radvilas, tai vienas Radvila turėjo tokį fetišą, jisai... Buvo labai, labai didelis, įtakingas, turėjo didžiausią Lietuvos abiejų tautų respublikai kariuomenę, užmiršau aš dabar jo vardą, ir jisai darydavo taip, 100 000 ten žmonių pasėjo, nu gal biškelį mažiau, pasėjo didelę, didelę kariuomenę, nuvaro prie Turkijos sienos ten kažkur, turkai užvalgai, bled, nesupranta, kas čia kariuomenė pareina, siunčia savo diplomatus atsijoja, tie apsisuka ir nujoja nachu. Ir Pala, prikolindavo, kokį, tėvo? Prikolindavo, taip, paima ir gazdino savo kaimyną. Ir jisai padarė taip, jisai turėjo savo kariuomenę, jisai savo vienam tarnui davė žemės, pastatė namą, davė kariuomenę ir siuntinėjo pas jį savo diplomatijos atstovus tam, kad tarti su juo, nes jis jam pagrasino karu, savo tarnui, kuris turi kariuomenę, pagrasino karu, žaidė politinius žaidimus. Tada sako, aš tau skelbiu karą, pasiema savo kariuomenę, supisa tą savo tarną, sudaužo jo kariuomenę, paima jį nelaisvę, tada ima kitą tarną ir su jais. Psichopat. Radvilas buvo ne tik tai didelė giminė, įtakinga ir galinga, bet turėjo kaip ir kiekviena giminė humorą. Labai, labai didelių atsilikelių, iškrypelių, alchemikų, kurie savo įtaką, kurie būdami Radvilos, jie naudojasi tą įtaką, kad, nu, tiesiog išdurnėdavo stipri politinę kortą, tai jie
tvirkindavo, prievartaudavo, laikydavo ten mažas mergaitės, kūdikių embrionus, laikydavo, žudydavo, nu, baisius dalykus darydavo iš tikrųjų. Bet čia seniai, bet visur, per visus laikus, netgi Outlanderį, nu tik tai jin be vyro išeina ją išreipint, kas nors buvo, nes toks gyvenimas buvo. Tarkim, įsivaizduoji, nėra policijos, blėt. Tu įsivaizduoji, kas dėtųsi, jeigu dabar nebūtų teisėsaugos absoliučiai jokios. Nu tik gerai, ten prajoja, tai yra anglai, britai, kartą per dvi dienas prajoja pro kaimą. Tai tuo metu tiesiog nepisk nieko. O kol jų nėra, tas dvi dienas gali daryti realiai, ką nori. Karočiu. Jo. Biški, va, kaukė užsidėti, nieks tas net pašinti. Wild, wild darai. West, senim. Jo, tai aš noriu apie savo, biški, aš būčiau Mantas griežtasis, bet teisingas. Biški per ilgas marketingui. Aš būčiau tas. Tadas aš būčiau, ble, aš žinok, būčiau griežtas, bet man atrodo, man smagiausia dalis būtų. Trumpinimas būtų, aš žinai, Mantas. G, but great, great, but not great. But not great. LGBT, Mantas LGBT. Griežtasis. Strict, but kaip teisingas. Fair. Fair. Strict, but Mantas strict, but fair. Strict, but fair. Vienas žodis tai dabar. Strict, but fair. Strict, but fair. Man labai atrodo cool yra, netgi ir kai kuriuose žaidimuose būna, vat Valhalui buvo, kai Jarlastas, ar ten kunigaikštis, yra realiai teisėjas aukščiausio teismo. Ir ateina du kaimie, jisai, blėt, pavok, toks kaip 24 valandas. Man atrodo, man būtų labai smagu, taip, aš sėdėčiau. Konfliktus. Gerai, pjaunam karvę per pusę. man visi su produktai. Ne, aš būčiau Mantas Saliamonas. Va. Mm. Būčiau fucking protingas, blėt, griežtas ir teisingas. Viskas eitų į Saliamą. O mano armijos, kas dėl armijos, aš lygiai daryčiau taip pat, kaip ir Age of Empires loždau. Kuo daugiau? Kuo daugiau? Aš iš pradžio, aišku, resursai. Susiveščiau čitus ir turėčiau kosmonautą su lazeriu. Ne. Tai aš visą laiką apsistatų, kurie trigubą eilę, visą laiką akmens prikalų, apsistatų trigubą eilę akmeninę sieną ir trebušetais. Ir apie polimą negalvoju kokias 2 valandas, kol neužsikeliu, ten blėt, neprisidarau, ten kosmosu, ten tų, kol iki naujaus amžiaus. Tada tik tai armija susistatų ir vienu polimu ten, žinai, kur atjoji. Žinai, kini. Teutonikais visais tais. Tai aš būčiau, turėčiau armiją, bet jinai būtų tik gynybai. Vat kai tu sakai, užkariaučiau žemės, o aš fucking saugočiau tai, ką turiu, nesiplėščiau. Per mano valdymą 60 metų nei vieno hektaro neatkovočiau. Jo. Tiesiog laikyčiau, blėt, stiprinčiau, žinai, taip pakaupčiau kariuomenę. Aišku, jie išlaikyti reikia resursų. Bet būtų, man atrodo, darydavo taip, kad jie susivienyje tam tikri kunigai. Jeigu vienas neina į sąjungą su kitais kunigaikščiais, tai tie, kurie eina į sąjungą, eina pas tą išpisą ir prijungia vis tiek. Ne, aš būčiau Mantas diplomatas. Susitartum viską. Vėl pasikyti. Ne, būčiau Mantas diplomatas. Mantas sažiningasis diplomatas. Diplomantas. Diplomantas, Mantas diplomantas, blėt, būčiau. Labai sąžiningai ir gerai su draugaučiu tipo. Kokia karalystės spalva jūsų būtų? Žalia, mano. Blėt, mano, aš žadėjau sakyti žalia ir auksinė. Geras. Gerai, jeigu 2 spalvas galima, tada būtų sidabrinė ir žydra. Sen. Manto diplomantas. Manto diplomantas. Formulės sidabras ir Mercedes'o komandų tipo, žinai. Jo, yeah. Nu, man sidabrinė labai graži šiam spalva. Man kažia fioletinė jas vis laiką asocijuojas. Karališkoji spalva, bet toksai purpurinė tokia, žinai. Alyva. Alyva ir būtų viskas veliūro išdubasinta vis laiką. O arkliai veliūro, na. Gerai, tarkim, žiūrėk, Stonkus Žemaitijos kunigaikštis, tu apie Vilnių, ne? Dzūkų. Aš aukštaitijas, tarkim, kokie tarp mūsų santykiai būtų? Diplomantiški, jo. Bet mes būtumėm, kur, žinai, kur, žinai, kur per protą Pemza šnekėtų, kad turėjom nukrypimus seksualinį. Jo. Turėjom. Žinai, aš galvoju, kad mūsų... knygose bet kur nerasi, bet mes tokie biški, bet jo. Žinai, kaip yra ta kreivo sutartis, tai mes susitiktume kažkur ties Kėdainiais. Pankalną. Jo, ir darytumėm podcastą, bet į durnelį nežinodavo, kad čia nežinotų, kad podcastą darom, tai sakytų, Kėdainių sutartis. Buvo daroma.
71 kart buvo susitikę, 72, kol priėmė sprendimą. Buvo du paktai 72 pasirašyti, metraštininkas. Rokas. Metraštis Rokas kuklusis. Rokas. Ir Davilė aukštoji. Davilė ilgoji. Davilė ilgoji. Davilė ilgauskis. Davilė ilgoji, jinai suvedinėdavo viską, žiūrėdavo, kad, kad būtų maisto padėta, žinai, kad būtų gėrimų, midaus, salaus. Jo. Rakelis užražinėdavo viską, ką mes sumantėjom. Ir Rokas tuom. Net kaip Rakelį aš gerai matau viduramžiais tą tokią. Jo. Tas vienintelis, kur kaime rašyti moka. Skaityti ir lotyniškai. Jo, suplunksnai jisai karačiai. Ir po to iliustracijas dar piešia naktimis. Kad... Rimas ir pieštukai čia. Rimas, rimas ir gyvatės lenda iš pastalų. Ir plunksna būtų. Mes žinai, kaip būtumėm susėdę prie stalo apvalaus, trys kunigaikščiai, ir eina gyvatės iš burnos. Neva daug keikdavas. Jo, vis keikūnai. Būdo, ne, būčiau Mantas Keikūnas. Va. Mantas Keikūnas, blėt. Didysis kunigaikštis nuo 13.8 iki 13.96 Mantas Keikūnas valdė. Nu, geras buvo, sąžiningas, bet biškį išgerdavo. Ir labai keikdavo. Ir buvo mergaičių kambarį rado. Užmūrytos 600 mergaičių iki 15 metų. Tai tu būk ramus. Bet haremus būtų iš viso pasaulio. Jo. Būtų viena Lietuvaitė, bet būtų Portugalijos karalystė. Ten, Brazilijos, taip, ten jo. Iš viso. Maurai. Ne, tai tuo metu Maurai vadindavosi jaučiu. Barbarai, Maurai. Kryžmintum. Jo, bandytum. Maurai. Iš Ispanijos. Ten vikingė kokia nors vikinga. Didelė, kurios bijodavai. Plet, nenori pasiekti. Aš su vikingas kariaučiau, nes pas mane ateitų. Jo, tu kontroliuotum iš Baltijos, kad nieks neteitų. Aš žiūrėčiau iš Ruskino, kad neteitų. No. O tu iš Baltarusijos. Ten, iš... Kad žiūrėtų, kad ateitų iš Baltarusijos. Pro mane visi eitų. Jo. Druzija, zah. Ten jis muitin. Jisai babkis pasidarytų iš neteisėtų tų prekybos. Neteisėtų. Jo. Mes kur šilko kelias pro mane eitų. Aš randu kieme. Jeigu aš būčiau tais laikais gyvas, pro mane eitų šilko kelias, seni. Jo, pro tavo, blėt, chatą. Kur išėjome rukai karačiai ir su kapranugariais, blėt. Dviejų mėnesių, prieš du mėnesių. Konvojus, jo. Kur kieme randi. Pastabdom šitą. Kur kieme. Pastabdom šitą. Ką vežė? Švarkelį, ja. Žinai, kelnytas kabančias tos sandaliukas. Ir stovėčiau visą laiką, žinai, tas stovėčiau, visą laiką virš tokia, ir mane vadintų Rolandas didžia kiaušinis. Kaip Aleksandrijos švyturio vartai, žinai, kur buvo. Ja. Rodo kolosas. Rodo kolosas. Tai aš, žinai, koks mano būtų egzotiniai gyvūnai? Aš labai turėčiau savo chatą egzotinį. Tu turėtum praleisti senį egzotinis gyvūnų. Mes būtumėm starę, kad tu nenusisavintum. Bet aš tavo haremą protestuoju turėčiau. Tai haremas tai, aš protestuoju. Gerai, haremas gali ateiti ir antros rūšės. Aš savartinu šuovis tiek, man kuo blogiau. Aš daryčiau, blėt, kokį kolabą su švedais ir sakyčiau, plaukiam iki Japonijos, parsivežam ekspediciją Japonų, kad man sutvarkytų visą reljefą, kad akmenukus, kad apmokytų sodininkus. Jis sakytų, banzai augintų. Plaukiam dabar pagal Ruskyną. Ar netelšiuos yra Japonijos, Žemaitijos ir Kinijos muziejus? Kretingoj gal. Ne. Ne. Kretingoj yra japoniška soda, žinau, tik. Yra kur ežeras vidury miesto? Telšius. Mažiai, tai yra, mes, kai keliavom aplink Lietuvą su Bartuševičium, japoniškas, kiniškas, žemaitiškas muziejus yra. Tai, trijų tautų draugys. Jo. Trys seseris mes esam, trys gentis. Didžiausias gentis. Sane, aš su vokiečiais repą pradėčiau kurti. Lėt, viduramžiais, pas mane muzikiniai koncai vyktų, festivalis didžiausias koks nors. Kaip galėtum su dabartiniam smegenim iš tikrųjų ten prasukt praeitį? Anksčiau, blėt, atveždau į trakus kibinų karaimus, kibinistus kažkokius, tai mes ten čia darytumėm tautų festivalį. Aš tai Čičinska, pas mane būtų Čičinska kepsniai. Dešras tešlapiniuotų tiesiog. Aš tai bandyti, jaučiu uodegas prastuminėti visokį, žinai, iš troškintas krosnise.
žuvis, sakyčiau, parodyčiau, kaip vandenį reikia išsivalyti, kad nusivirint, kad dantis reikia valyti, prižiūrėti, aiškinčiau. Bet tada nereikėjo, man... nebuvo cukraus, ne, visų normalių dantis buvo, ar ne? Ne, bet jie neturėjo nei pastas, nei šepetukų, jie su šaknim, su medžio, man atrodo, šakeliam, ar su šaknim tokiam valydavo, šiaip nebuvo blogai, labai, nes būdavo, jie buvo atradę ten gydomasis tokias, tipo. Plus jie valgydavo, tie kaimiečiai valgydavo sveikai, tai duona ir daržovės, taip pat. Ir riebalus. Anglia vandens ir riebalus jėsdavo. Jie mėsos nevalgydavo beveik. Ne? Ne. Mėsą valgydavo atvirkščiai, va tie didikai, bajorai, jie valgydavo tik mėsą, nes daržovės jiems būdavo... fui. Fui, jo, taip pat žemės ten kažkok, jo, jie elnė ten kokį nušalą. Jo, kaip norėčiau dabar. Šarną, karočiu. Kokios elnio karpačius. Ne, pasimk, eriuko troškinį. Kulnį kokį nors. Blemba. Norėčiau, blėt, 5 sijonus, nachu, pakelti ir tą, blėt, dėlnienus padėk. Kunigaikštienė gelminė, blėt. Kunigaikštienė mažoji. Gelminė mažoji. Coliukė. Jo. Gerai, einam prie laiškų. Davai. Gal prieš tai Candy Popas. Davai, padarom Candy Popą. Duosi. Čia mano. Čia tavo? Tavo asmeninis Candy Popas. Kur Candy Popas? Ne, čia iš tikrųjų... Ne... Pado. Žiūrėk, padarom, kad atsirastų štai taip. Baba. O, va, taip va. Paprastai. Candy Pop šiandien mūsų laiškų rubrikos pristatytojai. O, Mantas jau ragavo. Pavaišinsi, kas ten yra? Gerai, žiūrim, ką turim. Tai mano, net stipriai nereikia. Manau, Candy Popą jūs visi puikiai žinote. Wow. Neatsiplėšė mano. Esmė yra tokia, kad Candy Popas prasiplėtė netgi dar labiau į azijetišką pusę. Yra pačioje. Ir pas juos šiuo metu atsirado tos sriubelės. Aš esu dėjęs kažkada tai Instagram'e, kai ragauju. Jis iš tikrųjų labai pakankamai aštri, bet viskas yra suvalgoma. Ir man tas ragavo. Papasakok įspūdžius man. Labai skanu. Ai, apie sriubelę. Jo, mes su Aiste nesam tie spicy mėgėjai. Ir sakau, Aiste, nedėk visko, dėk trečdalį to prieskonio. Aštrumo. Jo, aštrumo, trečdalį. Tai jinai pasikėpėm, žinai, uždėtų prieskoniukų, jinai uždėjo dar ant viršaus. Nors ir taip, net, čia ne tik makaronai, čia yra visko šitam pakeliu. Jo. Ir valgo, dega burna, negaliu, per karštą. Nors tik trečdalį dėjom, aš prieinu, nu paragaus. Ne, per karštą. Tada pasėdim 5 minutės, nu einu dar, einu dar. Ir taip kas 5 minutės, viskas sukapojam. Afigenai buvo. Labai, labai geri makarai. Darėmės kartu su motiem, tai žinai kaip darom. Aš tai įsidedu ir savo, ir jo padažą pas save, o jam darau makaroniukus tik tai be padažėlio. Tai būdu sukapojam be parkės. Labai didžiojo karočio. Duo paragauti. Seni pats skaniausi pasaulio čipsai. Rimtai? Parodim. Aš pirmą kartą paragau ranch sauce, kai man Amanda Antano. Su ranchu? Aha. Ir dar aštrus. Ranchas yra geriausias padažas. Jo, kai pirmą kartą pagamino jack potato ir paragau ranch sauce, tada man iš Teksaso parvažiuodavo, Amanda parveždavo to parvaštuką pasidaryti ant majonezas, pienas ir dar kažkas eidavo ir tie milteliai. Grietinė, jogurtas eidavo irgi. Hmm? Jie darydavo su jogurtu, ne su majonezu, man atrodo. Truputėlį aštruo, ne? Mhm. Žiauriai gerai. Sorry, hebra, bet... Tai esmė yra tokia, kad Candy Popas, gali jums pasirodyti, kas čia tokio, oho, ten skanumynai, saldumynai. Iš tikrųjų, tai yra skoniai ir dalykai, jums gal kai kurių pažįstamų brandų, bet jūs tikrai nesate tokių dalykų ragavę ir jų parduotuvėje paprastoje tiesiog nerasi. Tai įvairiausių papildomų naujų skonių ir, kaip čia pasakyti, tekstūros galimybių jau žinomų brandų ir taip pat įvairiausių naujų nematytų ir negirdėtų užkandžių, saldainių ir gėrimų iš Jungtinių Amerikos valstijų, iš Japonijos ir kitų pasaulio kampelių. Japonijos, Kinijos ir Žemaitijos muziejaus viską atvežta. Realiai jūs viską galite užsisakinėti tiesiog. Labai paprastai internetu, rasti tikrai platų pasirinkimą, patiems net išrankiausiams smaližiams, kai vat man tai šiandieną išskyrė labai iš tos paškučius. Puslapis yra candypop.lt, bet jeigu mėgstate ateiti, pavyzdžiui, kaip aš, parduotuvėje apsižiūrėti, pakelti, paskaityti, pavyzdžiui, tokių vat Oreo sausainių geltonų, nu aš nesu man niekur tikrai pirkti. Geltonieji, golden. Nes visur prabūna rūdį, o čia... O čia su karamelė gal? Ne, esmė tokia, kad... Citrininiai jau. Ne šokoladinis viršus. Sausainių. O baltas sausainis.
Tai fizinės jų parduotuvės yra prekybos centre Outlet Park, čia kaip buvęs tas Ogmios miestelis, Panoramoje, Oze, centriniai universaliniai kape, Megoje, Kaune ir pačiame Akropolyje. Bet ir... pirmiausiai yra užsisakyti visgi, kai atveža tą Candy Pop dėžę. Man tvarkėm su Cecilija ir Pranu dantukus, tai sakiau, ką norėsit, tai sako, norim iš Candy Pop patys užsisakyti. O. Ir aš sakau, žinau, kad bus Candy Pop premijas mūsų, kad vis tiek parsinešim skanumynų. Sakau, aš užsakysiu. Apipisau vaikus, jo. Ir sakau, jūs dar vieną kažkokią dovanėlę išsirinkit. Tai Candy Popas savo vaikui, pavyzdžiui, dovaną išsirink krikšto vaikams ar ten suaugusiems, netgi gali būti labai geras dovanos sprendimas. Taip. Sakyt, žiūrėk, turi 200 eurų prispirk, ką nori. O tu stonko jau sakei, kai filmam ar ne, kur sakai, jeigu man vaikui būtų. Jo. Atnešė, jo. Tai būtumėm dabar šnekėję apie tą gimtadienį, kaip apie geriausią gimtadienį. Net nereikia duoti išsirinkti. Žinai, pavyzdžiui, tokį va, padarai mega rinkinį kažkokį ir atnešė gimtadienį vaikui. Nu, taigi jo. Sproks mega. Mano, jeigu va taip va būtų, va čia kiek yra, man 16, jau net 16 metų man čia būtų. Dabar mes čia džiaugiamės. Ir tai man tas, kadangi kalba apie dovanas, mes jums turim dovanų. Tai yra nuolaidos kodas, vėl tie patys jį suvedus gausite nuolaidą. Ir neapsigaukite, negalvokite, kad mes siūlom tik tai vien, kas yra labai labai ten jau saldu ir skanės. Tai yra įvairiausių ir tikrai gerų ir sveikuoliškų produktų, pavyzdžiui, kaip tamsus juodas šokoladas, kurio netgi rekomenduojama ragauti ir valgyti. Ir šitas, pavyzdžiui, džiavinti kalnai. Jo. Nu, labai geri japoniškai kolis. Gali kapot ir kapot. Baltymai, ne? Va, kiek ten baltymų šimtai? Vyksas, pavyzdžiui, toks tikrai nematytas yra. Vien baltymas. MMDMS'as nematytas. Tas va vėlgi šokoladas, toksai čiupa čiupso gėrimai. Bėga jums seilės, Davilio. Tikiuosi, kad bėga. Nori kažko? Ašara bėga jau beveik. Nori kažko? Ritter sportas. Ko nori? Čipsų gal to, rančio? Bet ko noriu, tik neaštriai. Neaštriai. Saldžiai? Čipsų. Traškučių šokolado gėrimo vandens. Tie aštrus, aštrus jie. Čia aštrus štai. Valgis. Aštrus. Tikrai neaštrus. Tik rakelį neduodam, metraštininkui neduodam. Rakelis jisai vis tiek pasims pusę daiktų namo, ne? Nu jo. Nes nu... Mėgsti rokai šitą. Labai gerai. Tai va, labai labai dėkui Candy Popui ir jie man atrodo Voltą netgi yra, ne? Nenori meluoti, nežinau. Va čia aš irgi. Lik tai, kad aš Voltą skrolinau, radau jos. Tai žodžiu, Hebra labai plečiasi, asortimentas irgi matau kyla, tai žodžiu, sėkim geras. Jų, ką jie vis naujo sugalvos. Ja. O, cinamoninė. Ja. Šitos narės. Šitos dalinsimės. Dalinsimės, gerai. Tai laiškučiai. Važiuojam. Jep. Buvo laiškutis. Pralups, pažiūrėt, kas šitą. Extra cheddar. Mm. Senio fire, va čia traškučiai mano. Kas nori po vieną paragauti? Davai, po vieną. Nu, davai, po vieną. Pažiūrim, aštrumo tolerant. Sukelt žmonėm tą tokį paviduką, žinai. Lengva. Paragau. Blet, ta raudona spalva, žiūrėk, rolka, ta raudona spalva atrodo atšiksiu žaibais, karal. Kaip tu sakai, ninzas. Su gardais, blet. Su gardais, lei. Šitie kokie geri. Man tokie patinka žuviukai, tie krekeriukai su sūriu. Mm. Nu, aštras? Mm. Light. Very light. Nu, man ne light, ne very light. Man jaučias. Reikiu išsigert, bet fuck me. Čia kaip to žuvytės būna. Jo, bet su sūriu. Mm. Šis balsai te. Geras. Obeiskan. Goldfish vadinasi. Okei, okay. Nu ką, paskaitoma, ne? Hebra. Nu čia wow, šį kartą kažkaip kitokių dalykų girdėjo. Wow. Žodžiu, šiandien savaitės turėjom vieną laišką apie counterį, ne? Aš jį turėjau atsidaręs, aš jį turėjau skaityti, tai galiu aš paskaityti, o ta kita, stonks gal. Roko Urlakio sąskaitą aš gal paskaitysiu. Perskaitai, kiek jisai iš mūsų žinojo. Negali. Pradam, nuo ko Davilio pradėti, nuo counterio to? Nuo savaitę? Counterio aš kitą atsiūsiu Mantui. Gerai. Man atsiūsė print screeną? Okay. Gerai. Gerai, galit valgyt, bet klausykit. Jo, jo. Super. Istorija. Counter Strike. Dvitaškis. Source Clan mitas ir nuotykiai kaime. Labai gerai, mėgstam. Mes ir counterį mėgstam, ir kaimą mėgstam, ir nuotykis mėgstam. Joj, labai. Ir klonus mėgstam. Sveiki, seneliumbai.
Kadangi su 90-ųjų skrega, auklėtas nemokėti už nieką internete, tai nusprendžiau bent istoriją prisidėti prie jūsų kontento kūrimo. Važiuojant su mocu pro Kazlų rūdą prisiminiau vieną istoriją, kurią ir noriu su visais pasidalinti. Viskas vyko prieš 12 vasarų. Tais laikais, kai mergas kabindojom per jipį. Žinot jipį? Jipį. Kas yra jipį? Važinčiau toks nušūdas. A ne? Jipį. Mirkas ar kaip su fotkiam, kaip vonas toks labiau? Atsimeni jipį. Kažkas panašaus. Nu, toks... Bet mirkas toks, tik tai čatas, ne? Jokių ten fotkių, laikinimų. Gerai, jipį mainydavom 3 į 3 ir 5 į 1. Šitą referenciją, manau, daugumą pagavom. Tais laikais, kai gykai kaldavo Runescape'ą, o marazėliai kaldavo Counter-Strike'ą. Tarptų marazėlių buvau ir aš. Rėkdavau Rush Ramp'ą, aš nežinau terminų, tai sorry, jeigu bučerinu, bet nesu žaidęs. Rush Ramp'ą per mikrofoną ir lasdavodavau fišus, jeigu pasišiukšlindavo. Mano toks ekspresyvus elgesys neliko nepastebėtas ir buvau priimtas į klaną Mein Kampf. O? Jo, kur tavo fotkė to. Gerai, kad laiko atminai tokius, žinai. Jo, nu čia tos cenzūros nelabai gal buvo. Linkėjimai šaikai nuo kanoja boy. Kanoja underscore boy, jeigu klauso. Gerai. Boy. Laikas bėgo, daužydavom turnyrus, kiekvieną dieną susijungdavom per TeamSpeak'ą. Bet kaip terminai pasikeitė, negu kur skaiti, kas čia per žodžių TeamSpeak'as, blėt. Nebuvo, va, iš čat, ten tokio dalyko, žinai, TeamSpeak'as buvo. Jo, loždavom per, kur, žinai, kur net kompai kitai, loždavom per Grind Runnerį. Ką tokį nebuvo plėsti, tai Grind Runneris. Netraukdavom. Mes loždavom, man atrodo, per Skype'o pasijungę counterį. Teisingai? Būdavo? Tai jūs kalbėdavot per Skype? Jo. Ai, jo, šis galėjo būti. Laiko praleisdavau su šaiko daugiau negu su savo šeima. Žodžiu, antra šeima. Nors tuo metu neaišku buvo, kuri pirma, o kuri antra. Sugalvojom pasidaryti team buildingą. Susitikom su bachūrais Kauno Akropolyje, kaip tuo metu buvo įprasta. Nulekėm paredent kamuolių į boulingą, klasika. Šiandien kiek esu pažinčių turėjęs ir pasimatymų boulingą. Ir toks tipo praredeniu. Šešis numuši. Nu tai dabar turi, ne. Kauno klubo suvažiavimas, Sanė. Tais laikais bokštas alaus ir kepta duona išmirkyta sūrio ir aliejaus suflė buvo neatsiejama klasika. Visiškai. Releitinu viskam. Jo, kur paimi, paimi tais pačiais pirštais, apsimauni batus, tuos smirdančius, pasiemi kamuolį nučiupinėtą paridenį ir patos tais pirštais duona, ble. Su majonezu. Nu, vat kaip mes tada. Į kelnes. Vat tada šiek į mes dabar. Į boulingo. Jau jau šlapia vidui. Jo, man tai tie batai kažkaip atrodo. Toks nefainas dalykas apsimauti. Nežinau, tas svetimus batų. Aš džiaugdus visą laiką, kad mano išvera didesnė, nes kem šeštos. Retai, kad atėdavosi, nes būdavo, aš atsimenu, kempent, tada senis šlapi kažkai buvo. Jo, ką tik buvo senis kažkoks jo. Iš kaimo atvažiavęs, pažais boulingą su anūkais. Su tarakonu šito šūdu nupurškė ir atrodo tavo. Na, nu erki, blėt. Žodžiu, vaibas geras. Alaus ir dentas ne vienas, kiek ten tam 18-kinukui reikėdavo. Kol du bachuriukai pirko džinsų sakrę, kiti pradėjo mane derint, kad kaip čia išsiskirstysim dabar. Sako, lėkiam pas mus į kaimą. Šeštadienis, balis kultūrkėje. Blet, būčiau galvojais kultūrkė, ne? Tai bus reiškia vietinių bernų. Jo, kaip sutarėt su vietiniais bernais? Prastai. Su vietiniais niekur nesutarėt. Man skamba, kai žinai būna vampyrai. Ne vieni kitus daužo, daužydo. Nežinau, dabar gal pasakyti. Vampyrai, senė, partempė ne vampyrą, kažką, žinai, į klubą sudorotim. Jo. Išpist ir įkaist. Išvalgit, išpist ir tiesiog pažaist. Nes tu esi, kai tu ateini į šokius kaime, tai tu tik esi tas, kuris kažkurią mergą nuvilios. Jo. Realiai vienas iš jų negaus pist, nes atėjo naujas bernas. Jo. Iš Vilniaus. Tai trys negaus. Jau lavonas. Mes telšiuose kažkokiam prie telšių kaime pasirodėm. 12 klasė jau buvo toks su ilgais plaukais. Su grupė, grojom ten himų coverius
Tai mumis į mašiną suplytom pusplyčiais mėtė. Iš pradžių šoko visi plojo, kol po to pripisa ir iš pusplyčių pradėjo mėtyti važiuojant. Yeah, bėgom greitai. Mano vienam pažįstamui irgi kaime nuvarė pas draugelį, irgi ten pradėjo gert. Ir tiesiog name gėrė, niekur nėjo. Ir kažkas suprato, kad pas kažką balius, tiem jau reikėjo kilti, reikėjo lėkti, šoko į mašiną ir karočio, kaip stogus, tai va kirbis, va taip va. Prasme, per žmogų šoko ant viršaus, ant kapoto ir va taip va, su kirviu. Jo, klasika. Kol jie iš atbulinį davė, tas nušoko ar nukrito, išvažiavo, ble. Jie kirvi, sen, jie kirvis naudoja kaip Assassin's Creed, ble, mėta po keturis. Pa, ir tada bėga į parterį. Į parterį. Vietoj šautuvo. Aišku, dabar visi, kas iš kaimo rašysit, kad taip nėra. Yra. Yra, aš iš kaimo. Būdavo, tikrai, gal nebėra. Ten nereikia kaimo, naujoje Vilniuje, aš žinau. Jo, jo, būtent. Panevežiu irgi, ble, savi baigai. Mažiau parinktis, na. Gerai. Kie, kliauna. Sakom, lėgiam pas mūsų kaimą, šeštanis, balius kultūrkėje, mergaičių bus, alaus iššausimo, po to parvešim namo. Na, pasiūlymas iš ties gundantis. Palauš žirgelis riečius. Manęs niekiek negundantis. Iš to... Varyt į niekieno teritoriją, nežinoma chemas. No man's land, toksai... Sako, pripisim ir parvešim. Blet, jau mane nesuaina. Ne. Palauš žirgelis riečius, pasaulis pakuojam. Protas sako, kad planas nekoks, bet širdis nesutinka ir mes jau sėdim šešiesią šaranę ir braukiam kažkur link Marijampolės. O? Ei... Alus toliau liesi, sustojom kas lūrudoja, įmetam po kebabą, Aistė jaučiu pardavinėja, dirba kaip kioskė, pasipildom atsargas ir judam link galutinio tikslo. Kaip aiškėjo, atsidūriau kažkur vidury niekur, kaime pavadinimu Jankai, shoutouts Jankams. Visus išvežiojo po namus, nusitrint kekės prieš didžiuosius vakaro šokius. O aš likau su bičiuku, kurio tėvai name turėjo parduotuvę. Kol mano bičiulis darė piratų dušą, grįžo jo tėvai. Bet žmogus matys mūsų turin, klauso visi išsireiškimai, tokie, grinai, kaip mes. Grįžo jo tėvai. Ir girdžiu, kaip šneka, kad tas nematytas vaikas, kuris žaidžia kompiuterį, pas jų sūnų kambarį. Po to girdėjau, aiškino, kad aš miestelėnas, kaip supratau, ten nedažnai svetimi žmonės užklysta. Jo, kur... Jeigu jau tėvai tai tokie... Kitarimą, aš... jo jau kirsti ar jie. A tai iš kur esi, pavyzdžiui? Iš kur esi? A tas vaikas čia mūsų parduotuvės neapoks? Nu, jo, iš kur atvažiavai? Miestelėnus atvažiavai, tie miestelėnai, narkomanai. Šnipas, iš kur atvažiavai? Šnipas, ble. O tu nevartojas narkotikų? Iš Vilniaus narkomanų. Kai mano bičiulis susirašė, ėjom apžiūrėti jo kaimą. Prie kultūrkės grupelio kaimo gubernatorių. Gubernatorių pasažas. Jau apšilinėjo ir laukia šokių pradžios. Mano draugas mane jiems pristatė, kad pas jį iš miesto atvažiavau. Gerai, introductionas labai gerai. Oficialus, kol dar nepripisė. Žinai, jeigu sublaivus įsišneki, gal ir girtam. Mantas išmintingas. Diplomant. Bet žinai, kaip būna, kai stovi ir paskui sako, man tas bičas bliet iškart nepatiko. Jo. Tai laukia visą vakarą, kada galės iškirst, kad sutemtų, biški išgers, biški vienas sustos ir tiesiog iš galo su irklu. Jo, pis. Toks, kur atbėgui tiesiog. Cap, tu tik girdi, hap, pist. Taip. Ir kitą dieną pasakoja, blema, vilniečiai vienam, kai kirtau. No. Nai. Jis atvarė čia, mergas mūsų, tai ką man reikėjo daryti? Žinai, kur piešė visai ne taip, kaip buvo, kur... Tu išjungiai, tai palauk. Tai kaip tie kovotojai FC. Tai ką man daryti, jeigu mano žmona kurvą vadina? Nevadina. Abejoju, kad vadina. Labai abejoju, kad FC kovotojai žmona. Tiesiog norėjau. Kažkas kurvą vadina. Taip. Gerai, mano draugas, mane jiems pristatė, kad pats išmė. Vyrams buvo tokie garbė, kad rimčiausias grupė Šulas, redakcijai žinomas Kubo slapyvardžių, Kubas, neklausęs į mane užsveikino neaiškių butelį. Nu, žodžiu, priimė žmogų į hebrą. Viskas liktai. Imk. Gerai, jo. Jeigu krikštatė visi tave užsveikina, blės, niekingai yra, jeigu krikštatė visi tave užsveikina, mano krašte atsisakymas gert būtų prilyginas įžeidimui. Taip, teisingai, sen. Miestas nedaro gėdos kaimui, kol kas, aš kol kas jo pusėj, viskas labai gerai daro. Nedvėjojos, kaliau nemokamą šnapsą, nusipurčiau šlikštynę samagonus. Ooooooo.
Gera pradžia, seni. Jo, mano bičiulis jau tempia mane už parankės, kiek paėjus į šoną, sako, negerk su jais, nes po to turėsi bonką normalią nešti. Va, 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 jau tu, jau tu, karočiu, šiam eurų, blėt, skoloj. Jau tu esi sopranas, žinai, kur ta, tavo mašina. Jau vėlė tave į vartą. Jo, tu atvarė, jie man mašina. Biliardas ten žaidė. Bet kas? Ten čia toks klasikas, kur tu pradėsi žaisti biliardą ir pirmą tau specialiai prapisa ir tu sakai, viskas, aš nebenoriu, tikai nenoriu, tai prapisai, tai davai, dar kartą sužaidžiam. No. Bet dabar jau nebe iš dvaco, iš šimto. No. Bet aš nenoriu, ką nenoriu. Lošim tik. Man tai tas labiau... Ir stovi dviesių prieimas, ja. Tokie, tipo, nepraleis. Tai ką tu rodo, kad nepraleis. Ja. Prieš mane laimėjai, tai duok man pamandyti. Seniai, ir tada klimpsti. Tai aš irgi noriu palauti. Aš žiūrėk, žinai, kaip padarysim, aš dušurats nuimu savo. Ne, tu nuim savo dušurats. Ja. Ir žinai, kur, nu tas nieko, ne, vis tiek liks, viskas eis iki paskutinių dviejų kamalių, žinai. Jisai nuims jo dušurats, bet tada jam laisvesnis stalas, jam bus lengviau sumuš savo šuratus. Žiūrėk, tu nusiemi dušurats, lošim iš 40. Ja. Iš kiam eurų dabar. Bet man tas labiausiai, kur, žiūrėk, gerk ir tu galvoji, okei, okay, išgeri ir viskas, tu jau esi pinklėse. Nes dabar, jo, kaip ir, nu, tu arba būtum pasakęs, ne, būtum žaidęs, būtum gavęs up iškart. Vietoj. Tada išgeri, dabar jau turės nešti. Žinai, kaip bus, kai jisai bus girtas ir kokią mergą nukabinės, bus kablys, norės gerti, prisimins tave. Jo. Kad tu jo samanę nugeriai. Nu, Vilnietį. Nu? Nupirk dabar. Kur kavalieriaus bonkė? Žinai, kaip reikia daryti? Atvaryti, sakyt, tau vaišinam, tu tada duodi 15 litų ir sakai, ne, žiūrėkit, aš nuperku iš jūsų bonkį, bet jūs dabar mano bonkį gerit. Va čia logiška. Jo, galim taip sužaisti, po, o koks geras samagonas. Davai, Hebra, darom taip, aš nusiperku samagoną. Jo, išgeriam šitą. Jo, ir dar norėsiu dar vieną. Bet jau iš jūsų. Bet to ir nebepirks, nes tipo jau pamirš. Nu, blėt, turi būti. Turi būti. Jeigu varai šokis be babkį į kaimą, tai samagonas jau galvot. Samagonas 3 litai, man atrodo. Judesys. Gerai. Sako, negerk, nes bonkė. Eidami pagrindinę gatvę tolyn, surinkom visą gaują atgal į krūvą. Žodžiu, visus gamerius surinko. Sakau, na tai kur tos žadėtosios Jankų Deivės? Bičiai pradėjo judinti telefonus ir paaiškėjo, kad beveik visos kaimo patelės yra kažkiem gimtadienį, pas bahūrus iš kito kaimo. Bля. Jau matau, kaip debesis pradeda, ne? Jo, ja. Toks kaip per vaiduoklių medžiotai, kai virš to vieno pastato, žinai, sukurytis. Lizūnas. Blėt, pabėčiau. Bičiai pradėjo, pas vyrus veidai susiraukė. Jau girdžiu šarano diržastypę, girdžiu vairuotojas reikia, lekia mergų parsivežti. Galvoju, prasideda. Šokom visai šaraną, pasileidom mirtinu greičiu žvirkeliu į gretimo kaimo sodybą. Atlėkė pro sodybos, mano gerbėmėjai pradėjo necenzūrinę kalbą rėkti ir prašyti atiduoti merginas gražiuoju. Urme, aš įsivaizduoju, kaip tai atrodo. Eik tu nachui. Įvažiuoji į chatą kažkokią. Dovkiai, išėjk, ką ten tave laiko? Dovkiai prie stalo sėdėjo vakarinavo. Ir toks. Atiduok. Tai davai, atidaryk, tai jeigu nieko ten nevyks, tai atidaryk. Vyks, tai gimtaim. Eik, na. Dovkiai. Jo, jo. Bats vieną ir toliau šnekam. Žinai, tas nagriu. Nu gerai, Dovylė, kur Dovylė dabar? Tai ko netarė, durų jisai, blė. Bet tai ką tu padarėjai nieko, nes stipriai čia, tu atsigau. Ja. Eik, blėt. Nevaidink, taigi nesukirvi pisų. Žinai, jam iš kumčio trenkti ir kaip, blėt, kaip negražu žodį pasaky. Kaip iš aukšto. Kaip, blėt, pankt. Kaip pabarit vaik. Subarit, jo, sudrausmė. Subarit. Ištiesino. Blėt, nuvariau, kažką man proto pisa, aš vieną ištiesinau, antras kažką šok, pasiėmiau tą dovylį ir išvažiavom, nu. Tada pasakai iš kitos pusės, atvažiavo su lasdom, daužo namą. Ja. Tai, bet mes tie, kur chatai sėdėjo, aš jų labiau tikėčiau, pasakiau. Ką sako. Aš sėdėdamas bagažinėje jau darau apšilimą, galvoju, reiks eit lūptis. Tuo metu iš sodybos išlindo mergos ir padėjo ant jų rėkti, kad nesvaigtume ir pysdintume, iš kur atvažiavę. O jom irgi naują mėsą, jom smagiau su tais, blėt. Visi seni, blėt, vailokai, jankai. Vailokai, blėt. Vaikinai, kaip tikri džentelmenai, supratė, kad counterio strategijos čia nepadės, išlindę pro mašinas langus, dar pažvangino ginklais. Ginklais? Dar pažvangino ginklais. Vairuotojas išpešė porą saulių prie pirkios ir važiavom nieko nepešę atgal iš šokius. Ginklais, tai čia šitos va? Nu, jo, nu, pažvanginti ginklais. Ai, okay, pašukavo, pagrasino.
Praveręs kultūrkės duris, pamačiau, kad dar viltis nėra galtinai mirusas. Prieš mane stovėjo dvi blondinės mergaitės, jaučiu kokiais 5 metais vyresnės. Bet tuo metu nelabai jau ir rūpėjo. Jom irgi, manau, mažiausiai rūpėjo. Blet, kas ten vyresnis, kas ten... kas ten, su kuo galima, su kuo negalima. Da, da. Pagal visas panetkas šokom aplink šių mergaičių tašės. Mūsų bendramera ar tokie buvo ir vyrukai, su kuriais jau turėjau garbės sugerti. Matęs, kad Kubas yra Jankų alfa patinas, bet kadangi prieš gerą valandą su juo sugėriau, tai kaip ir turiu leidimą šokti bendrame ratelėje. Laikas bėga, drąsos daugėja, galvoju, jau reikia šoniukų pradėti kabinti vieną iš blandinių. Žinai. Opa, su šotukais. Su šikniukais, su šotukais. Blondinių. Gerai. Ir jau kai pritryniau vieną šoną prie blondinės, priešais mane šokantis Kubas, be jokių kalbų, savo draugelį padarė prijomą. Mokasinas, virtakas, čerdakas. Iš virtakos galvo? Jo. Jo, mokasinas, virtakas, čerdakas. Be jokių kalbų, be jokių prikolų, dachai. Taip, savo draugelį. Ar jo draugelį padarė? Savo draugelį. Tai jis šitik tai norėjo supažindinti su tradicijom. Su kultūra. Žiūrėk, senikas tu jas laukia. Jo, jo. Dievaži, galvojau, tikrai išjungia, nes bahūras krito ant grindų kaip šlapis maišus. Atsitraukiau nuo blandinės, nes galvojau, antras mokasinas man pareikia. Bet Kubas nuoširdžiausias žmogus visose jankose pakėlė savo draugą nuo grindų ir abu toliau lyg niekur nieko šoko prie tą. Aš įsivaizduoju, žinai, kaip būdavo anksčiau klubase, kur vienas, kuris karate lanko senikai, primisa, būtinai turi išjunginėti draugus savo ir išjungia, ai, suprato, ką padarė, sorry, senikai. Ne, aš galvau, kad tu pasitrauksi, blė. Nu, kur aš tau pasitrauksi, blė, aš choreografiją lanko, blė. O tu kur vakarą? Aš tave nežiūrėjau, blė. Pidacijos karmišo. Toks man. Ko tu neįtraukai? Ne, aš galvoju pasitraukai. Jo, blė, galvojai tu, kurva. Amarė tu, nakui. Galvojai, blė. Blė, telefus, nakui. Iš tikrųjų, telefus, atidarykit kažkas. Pabaikit skaitėjo. Sustabdom ar... Blėt, jo, tik skurgo. Išėjau, tik, tu mane matai, blėt, už 5 metrų. Tik matai, aš jau 5 metrų. Jo šokio judesys buvo, kuris, žinai, jis jautė, kad tiesiog virtaką padarė. Ir draugiškinkė. Šok, ir dar toks, kur, žinai, išbėgėjai, ir tu galvoji, kas, aš įveidau. Ir biški greičiau pradžiūkti, žinok. Dar tą kaltinu tas, kur ant žemės guli. Pakelia jį, žinai, duosi man gal pabaigti skaitą. Va, davai. Ne, prašau, kad draugelis, ai, atsitraukiau nuo blandinės, nes galvo antras mokasinas man pareis, bet Kubas nuo širdžiausio žmogus visuose jankuose. Pakelia savo draugą nuo grindų, šoko prie tašių, atsitraukiu kiek toliau, nes man čia buvo panašu į savo teritorijos žymėjimą. Grukšnuoju alų ir žiūriu, Kubas jau eina link manęs. Draugelis sako, tik nebėg. Kubas ir kaip liūtas, žinai. Tu turi stovėti. Nes jeigu šurčias, įsinkti sen įsijungti. Blėt, kaip jėkinga. Tik nebėg. Galvoju, čia kaip su meškom, kad nejudėti reikia apuostis ir nais. Va, būtent. Prie manęs prie Kubas atsigėrė iš manęs alaus, pradėjo demonstruoti savo raumenis. Išties gerai sudėtas vyrukas. Panašu, kad traktoriaus padanga plikom rankom yra pakeitis. Sako, netikiu, kad su galva pramuši šitas duris. Of course, blė. Of course, kad pramuši. Pažiūrėjau tas ažolinės duris. Įvertinau savo galimybės atsilaikyti kaimiečio jėgą ir sakau, žinok, Kubai, kad ir tu mano tvirčiausias sutiktas jankų vyras, bet tikrai netikiu. Jis atsistojo priešais tas duris ir iš visų jėgų kalė į tas duris su galvą. Iš pirmo kartą nepaėjo, dėl to kalė ir antrą ir trečią. Blekim, norėčiau pamatyti. Aina, nafik. Kubas, aš norėčiau dabar Kubą pamatyti. Jau kraujas bėga. Aš maliau daužu. Vakar kažkokį. Kubai, jeigu žiūri mūsų podcastą, parašyk mums laiškelį iš savo versiją. Man labai būtų įdomu sužinoti, nu jis, kiek jam Kubai dabar kokį kemą, ne, jaučiu. Ar ne, jis mūsų amžius turėtų Kubus būti.
Jo, ja, jo. Ja. Parašy Kubai, jeigu tik žiūri, prašau. Ja, manau, kad žiūri. Nu, turbūt nežiūri, bet mažga. Tikrai netikiu, papa. Gerai, antrą, trečią. Matau, kad žmogų apleidžia jėgos. Sakau, nu, pasirodo netoks ir tvirtas. Tada jam sukilo pyktis. Jis įsibėgė ir skrido su maumenį į tas duris ir išsijungė. Ta tokį supermeną. Kaip krūtai! Bet aš ant tiek tikiu visą, kiekvienu sakinį tikiu, ta prasme, kiek matau visą šitą vizualį, viską matau. Esu buvęs, tikrai. Sakau, manau, kad jis pralaimėjo lažybas, bet nenori pamatyti, kai jis tai supras. Sakau, gal jau laikas man būtų įdėti namo. Tas draugelis pradėjo mazintis, kad visi girti ir nėra kam parvežti namo. Klasika. Sakau, bet ryt Velykos ir aš turiu 8 jau bažnyčių būti ir taip toliau. Tai prikėlėm jo brolį 4 ryto, kad vežtų mane namo. Sustojom prie Jankų degalinėje kūro. Kol pylėm kūrą, išlindo senis apie 7 metų su botais, švarku, berėtė molinių veidų. Paprašė damest ambonkos, nes tais laikais degalinėse pardavinėjo. Kol laukėme eilėje, jis pradėjo pasakyti, kad kuo greičiau važiuotume namo, nes į gretimą kaimą buvo atvažiavę 5 mašinas ir iš kito kaimo ir atlaužė visiems velnių ir sakė, kad dabar jie jau važiuoja į Jankus visų lupt. Pavasak. Tai žodžiu atvarė, išdraskė chatą, tie, kurie gėrė sodybai, varė į Jankus, karočiu pizdin. Greitai šokom į mašiną ir padėjom link Kauno. Bevažiuodami prasilėkėm su to mašinam. Čia kai būna... Kaip ir filmus, kur nužudai žmogų važiuoja ir mentai. Ja. Pra tave ir toks. Kita pusė. Čili, ramiai, ble, žinai, važiuoja. Kur neturi pasitraukti, man atrodo, žinai, nuo kelio, nes seniai važiuoja dviem juostom, trys mašinus. Ir jodais FTB džipais ten, sakais, visų reikiais. Jie važiuoja, jaučiu, kaip Mad Max, žinai, kur į varnelį išsirikiavę. Šlipęs vienas ant stogo, rėkia, žinai. Galvoju panašu, kad iki pilno eksperienco paskubėjau išvažiuoti. Išvada, visada klausyk širdies. Linkėjimai. Va, tokia istorija. Nusiminė, kad neliko? Ne, jisai džiaugiasi, kad patyrė šitą eksperienco. Jam buvo labai smagu. Blamba, aš tai nemėgstu taip aštrinti. Ne, aš geriau čipsų suvalgiu šešis pakelius aštriausių pasaulio. Aš jau vietą būčiau lygęs Vilniuje ir ėjęs namo žaisti Counter Strike, seniai. Jo, grindinčiau. Vis tiek su ta merga nieko nepadarė. Nieko. Nu, su nieko. Ir niekada nieko visu... nepadarytų. Jo. Turi ten kaime būt, vat kubas, žinot, kad visą gyvenimą ten liksi, tada nusižiūrėt kokią vieną plačiom šlaunim, didelę krūtinę, kad gerai vaikus gimdytų. Ir kol dar jauna ten meilė 16 metų, po to jau nuo 18 metų pizda, jau stovi darbo biržai. Jo. Iš pradžių visus daužai kaime, tada žmona pradžių daužyti, nes nebėra ką daužyti kaime, žinai. Nes visi išvažiavė, tada su linciugu jau, blėt, vaikšti ir raunį. Vilniuje jam yra pastatytas paminklas šiaip taip. Jis Kubai? Jis iškėsė Kubas, prekybos. Labai gerai. Pavadinimą jaučiu, neskaitysiu šito laiško, bet sakau, kad jūs atsigerkit ar kažką ir nežinokit, man atrodo, kad bus rimta istorija. Sveiki, rašau šį laišką išgirdus jūsų skaitytą istoriją apie išprotėjusią dešimkę. Mačiūdė mirus. Mačiūdė mirus supuvus pisas, jie užsakė, tu manęs nemyli. Kubo pūskė. Gerai. Klausydama istorijas, prisiminiau savo draugės egzotišką kelionę Turkijoje ir pamaniau, kad manasis laiškas taip pat galėtų sudominti. Seni, čia bus apie tą, kur žmonės valgo? Kuris iki dabar purto prisiminimus. Davai, aš paskui pasakysiu trumpą istoriją. Išvarėm su draugė atostogauti. Viskas klostėsi efigienai, kelionė neprailgo, viešbutis super nuotaikos, gero žodžiu, viskas kaip priklauso. Laiką leidom linksmai, kokteiliukai, baseiniukai ir lakstėm po barus bei klubelius. Ir taip laiką praleidome ne vieną vakarą trindamiesi iš vienos vietos į kitą. Vieną vakarą atsidūrėme kažkokiame klubelyje, žmonės šoka, tada net nenutokiau, kas tas COVID-as. Visi įkalė, afigienas tūsas, mes taip pat kokteiliukus siurbėm ir vaikštinėjom parūkyt. Vakaro įpusėjus matau, kaip kažkoks vaikinas trinasi prie mano draugės. Atrodo tvarkingas. Palačiau, bičas rašo. Merga. Tai dvi draugės išvarė, dvi mergos. Ai, bičas rašo. Mes rašo, dvi panos išvarė į Turkiją.
Bet vyro meilas. Nu gerai. Vyro meilas. Mes taip pat kokteiliukus siurbėm, vaikštinėjom per kitą vakarą, įpusėjus matau, kaip kažkoks vaikinas trinasi prie mano draugės. Atrodo tvarkingas. Nebūčiau net pagalvojus, kad kažkas su juo negerai. Pagalvoju jūs, jo. Važina ją gėrimais ir jau tik matau, kaip vienas kitą valgo. Ji pareina ir sako, kad ravina ją varyt pas save. Bet aš kažkodėl ją belia kaip užsipuoliau ir liepiau nenusišnekėt. Sakau, varom atgal ir viskas. Moteriška intuicija, turbūt. Ačiū Dievui, ji paklausė manęs ir niekur su juo neišėjo. Grįžome į viešbutį ir kritome į lovas ir taip užsibaigė diena. Prabėgo likusios mūsų dienos, jos net neturi įtakos istorijai. Tai va, taip pralėkė mūsų atostogos. Grįžome į Lietuvėlę ir draugė pradėjo skūstis išbėrimais. Apsilankė pas daktarą, tačiau jis ją patikino, kad viskas gerai. Išrašė visokių nesąmonių ir pasakė, kad praeis. Sekančią dieną juos laukia siurprizas, skambutės į duris, policija. Pareigūnai net neaiškina, kas, kaip ir kur, atlieka kratą ir nieko neradė, paaiškina draugiai, kad buvo parašytas pareiškimas. Jį parašė daktaras, pas kurį jį buvo išbėrimų. Jis nurodė, kad tokie išbėrimai atsiranda po interakcionų su lavonais. Kas? Po interakcionų su lavonais. Čia yra seksualinio interakcionų. Po seksualinio interakcionų, taip ar tiesiog? Nuo žmogienos. Po interakcionų su lavonais. Todėl ir buvo atlikta krata. Pareigūnai manė, kad pas ją yra kažkieno palaikai. Pradėjus apklausą, jį papasakojo apie nuotykį Turkijoje. Neturėjus lytinių santykių ilgą laiką, todėl prisiminė tą vaikiną iš klubelio Turkijoje. Pareigūnai susisiekė su tos vietos policija, atsisuko tame klube kameras, susiekė tą bičiuką ir padarė kratą ten. Buvo rasti 4 lavonai, kuriuos jis galimai išnaudodavo. Po tokios žinios buvome šokę, negalėjome patikėti. Buvo protų nesuvokiama, kad toks dalykas iš vis egzistuoja. Jei ir būtų su juo išėjus, manau, kad patys suprantant, kuom tai būtų pasibaigę. Tokia patirtis ar net jos išklausimas gali belie kaip numušti pasitikėjimą one night standais. Aš net neįsivaizduoju, kaip jį dabar žiūrėsi nepažįstamus vaikinus, kurie bandys ją užkalbinti. Tokia tai istorija. Tik jos patiko. Okay. Mylim jūs, aфиgenas podcastas, keep it up. O kada čia buvo bambar šita? Eina. Nes aš šitą istoriją esu girdėjęs prieš, nesumeluosiu, 10 metų. A ne? Hmm. Šitą istoriją... Čia feikas sakai? Aš nežinau, ar čia feik, ar čia true, ar čia kažkur tai yra copy-paste, ar dar kažką, bet aš atsimenu, kad šitą istoriją tikrai kažkas tai pasakojo ir ypatingai pasakojo, man atrodo, mes tai Turkiją važiuodom, kažkas ar turistai kažkokie ten, tipo, ar tos gydės, ar dar kažkas tai papasakojo yra šitą istoriją. O gal tai, čia toksai urban legend, žinai, kad nevarinėtų su turkeliais. Jo, su turkeliais, ar dar kažko, žinai, ir panašiai. Tai šiaip, aš atsimenu, kai pirmą kartą išgirdau šitą istoriją, nu, mane tiesiog pašiurpau. Jo, bet, nu, aš tikiu, blėt, kad taip yra buvę, prasme, nebūtinai jai gal šitai moteriai, bet blėt, man tai visi tie, kurie lenda užsieniečiai prie panų atvažiavusi į tavo šalį ir ten pizda labai glotniai, nu, atrodo visada savo džendą kažkokią turi. Nes, nu nemanau, nu, kai kurie aišku tik papis nori, bet blėt, kiti yra tikrai kur kažko aš hostelį esu matęs. Jo. Sen, aš nenorėčiau paleisti taistas jokiam Europos jokiai sostiniai. Man atrodo per daug pavojinga. Nes... Jo, sen, daug kartų yra, pažiūrėjau, ir filmai tie visi, belauk, aš dabar neatsivinu, kur tenai tiesiog susipažįsta su jaunu kažkokiu vyruku, oro uoste, ir jisai pradeda klausinėti, o jūs čia vienas, o čia kur jūsų tėvai, o ko jūs čia atvarėt, ir viskas, ir tiesiog duoda navotkę mergos, turistės, nieks nežino, kad jos čia imkit. Atvaro dar viešbučio kambarį, parodo, kaip tas filmas vadinasi. Tai hostelis, nu? Ne. Su tuo seniu, kur taip jisai suranda kažkaip dar ar dukra rėkia po lovą. Pirma čia dalis buvo, kur dukra rėkia po lovą, dar į mobiliaką tėti gelbėk. Teiken? Teiken, jo. Su... Taip va, seniu, teiken istorija. Jo. Kur jisai ištraukia, taip paklausau, I will find. I have a very specific set of skills. Yeah. Specific set of skills. I will find you. Fuh, blėt, negatyvus toksai. Man tik įtarimas. Kodėl jie, aš nesprantu, kodėl jie išbėrė tada. Man kažkoks įtarimas kyla, nes šiai yra atsiųsta bičio laiškas,
iš vyriškų. Ne, nu čia bus čia fake, čia whatever. Bet tai kodėl tada jie išbėra, man įdomu, kad jis su juo bučiavosi, jie išbėra, bet. Esmėra, todėl, kad dėl gėrė. Jie nesipisa. Aš kai skaičiau, kad tai yra žmogėdra ir kai valgo žmogų, tipo, reiškia, gaminasi kažkokie tai ar bakterijos, ar kažkas tai, kas gali, tipo, kaip būna, nu kodėl, nu tai kažkaip negalima žmonių žmogienos valgyti. Jo, jo, nevirškina šiaip žmogaus mėsos. Yra kažkokie, aš nežinau smulkmenų, gal kas nors tikrai, žinot, nes aš atsimenu šitą istoriją, esu girdėjęs. Ir būtų įdomu sužinoti, kur čia yra tiesa, ar ne, jeigu kažkas turit, nes, nu, jinai labai taip šokiruojant, iš tikrųjų. Labai. Bjauru. Tai va. Viskas, ne? Gerą natelę baigėm. Labai gerą natelę, mažiau keliaukit, blėt, sėdėkit Lietuvoje ir viskas bus taip viskas. Ir norim priminti, kad... Ir šiaip, žinai ką, aš dar noriu, tuoj, galės laimėti džemperį, bet aš šiaip noriu pasakyti, nu, mergos, nu, blėt, nu, kas yra jums? Nu, tu kurva, kurva, nu, juk išvažiuoju. Blėt, pasakyk, va dabar išleis, va, kaip tu sakai, neišleisiu savo mergo. Aš neišleisiu, blėt, gelminės iš vis nakui, niekur. Nes jai sakyk, blėt, šalmą užsidėk dviračio. Ne, nereikia, man negražiai atrodo ir nupisa mašina tada su durelėm nidoj. Šalmą buvai, ne, nesu šalmą. Pasakyk mergom, neikit, blėt, ten nevaikščiukit. Nu ką, žinau, mes pasiemėm bonkės vyno, nuėjom naktį prie pležo. Jo, su tokiais fainais bernais susipažinom. No. Žinai, kas yra, man Aistė, blėt, kai tu sakai, tarkim, nedaryk to, jos galvoja, aš galvoju, kad jis išpiska nors. Ne dėl to, net išpistų man nebūtų tokia problema, blėt, kai kažkokia nelaimė atsitinka, no. Žinai. Aš tai, mes bernai, blėt, sustvarkysim kažkaip, žinai, nu gerai, praskels mum galvą, atsigausim. Bet, nu, kai moteriai, nu, moteriai gali visą gyvenimą sugadinti. Labai greit. Matot, labai moteris, greit. Nu, žai turi savisaugos instinkto, ne, kažkaip jam trūkta. Labai kažkaip atrodo, kad ai čia, varom į parką! Nieko čia tokio. Blėt, va tokias, va, kaip tu. Jo, varinėjas, salomėjas. Davai dar varom, varom dar ten yra tokia faina vieta prie plaukoj, ten visos modeliai. Užlysim dviesi, nieks nematys mūsų. Jo. Ai, va, ten va, lyskit, kur jūs nieks nematys, blėt. Užmolo tokio užlysim. Andžiūrė, blėt, lipa, korėsi, visur eina, neklauso po rajonus, blėt, būdybų ieško savo. Nu yra, blėt, yra Larambla ir Larambla ir vaikščiokit, blėt. Naku jums lysti tas kitas gatvelės į Barsą nuvažiaus, ar ten dar kažkur? Pritarė? Dėbėlės tas panas, jo, žiauri, dėbėlės panas. Visas panas. Visas, blėt. Visas. Man taip baisu, kad mes dukras turim sen, kaip bus blogai, kaip aš jas nenulaikysiu, kaip jinai neklausys manęs. Na. Manęs dabar jau neklausu sen. Jo, manęs irgi. Trys metai, ten kažką, išsivalydintis. Ne. Žiūrė, ai, dar galiu į tą temą pasakyti, va šią savaitę būtent ir norėjau papasakot, bet pamiršau ir dabar priminėt. Tos pačios tulpės. Nupirkau tulpės ir pas mus didelė tokia akmeninė vaza ant stalo medinė. Ir aš sakau, Aistė, tu nestumdyk to vazono, subraižys stalą, žinai. Čia seniai buvau sakęs. Ir jau jinai pamerkė, paėmė tą visą vazą, išėmė senas gėlės, įdėjo tulpės, padėjo ant šono stalo ir jau matau stums. Sakau, Aistė, arba kelk, sakau, nestum tik tai. Pastumė, nieks čia neatsitiks. Pastumė. Sakau, neliesk. Priejau, pakėliau. Perdėjau į vidurį, žiūrėjau, subražyti stalą. Juodas stalas ir balti dryžiai tokie. Sako, subražyti stalą. A tai tau negražiau, kad stalą subražyti? Žinai, tokį kur nu jau blėt. Visiškai prigau, vat, žinai, kaip su krūvinom rankom prigauni, subražyti stalas dabar. Sako, juodas stalas. Sako, juodas stalas subražyti dabar stalas ir. A tai negražiau? Atrodys seniau. Sen. Nu ką švartais dabar, tiesiog pripažink, kad, nu kad turėjai manis paklausyti šitą įstatį, nepaklausai ir padarė. Iš principo neklauso, žinau, iš principo. Sen, jeigu tu sako, jo, negali nurodinėti, blėt. Antra pusė, jeigu kažką sako, tai esi tuščia vieta. Lygiai tą patį gali pasakyti, blėt, koks nors kaimynas, tai bus, nu ne kaimynas, gerai, nepažįstamas netgi žmogus, tai bus jau 100 kartų svarbiau, negu, taigi aš tą patį nes tu viską, ką sakai, tik sakai iš pavydo. Tu nori man pakengti. Arba, žinai, kai ateina klausti patarimo, po to, kai būna jau kažką nesąmoningo padarius. O tai tu jau padarai taip? Jo. Ne, tai aš dabar klausiu, kaip man susitvarkyti. Iš serijos, tai sakiau, tipo... blėt, nedaryt šitaip iš rol kam. Nu, gerai, aš jau padariau, ko tu dar reikiant manęs? Tai ką man dabar daryt? Rol kam. O klausyk, o kas būtų, jeigu aš pravažiuočiau biškį su rankiniu?
Tai tu važiavai? Ne. Bet kas būtų, jeigu aš pravažiuoju? Rolka sėdo jau neveik. Tai žinai, o tai kiek tu, nu, kiek tu pravažiuotum su rankiniu? Nu, at kaip nuo namų iki darbo. Žinai, blėt, tikrai. Žinai, kas yra dar... Žinai, kas... Aš, pavyzdžiui, kiekvienas ginčas, kiekvienas pyktis ar ten tiesiog nuomonių nesutapimas, man yra galimybė išvengti to dalyko ateity. Taip, susiginčiai ir aš noriu, tarkim, praeina laiko ir aš noriu grįžti prie to, išanalizuoti ir sakyti, kuris čia, blėt, kaltas buvo. O jei, jinai galvoja, kad aš žaisdus senus tiesiog nuo. Nu, aš tiesiog noriu, kad to nebegrįžti prie to. Nes jos, pavyzdžiui, jeigu jinai perspaudžia, ne, tarkim, Aistė, mes susipykstam, aš nuo jinai mėgama, jinai ateina, apsikabina, pamirškim. Žinai, kur nieko neišmokom. Aš užsiminti apie tai nebegaliu, nes bus tik tai gilinimas žaizdų, žinai. Tiesiog ir vėl mes pasmirkti esam kartuotas pačius ten klaidus, žinai, taipo. Tai čia irgi... Aš nemoku grįžti, ten, bet man tas irgi veikia. Aš noriu pasakyti, kad tipo, nes būna kartais kažką padaro, aš supykstu, moja ranka, biškį papyks ir atleis. Kit už padvėjų dienų prieina, jau pasigerina. Toks jausmas, kad viskas nubraukta liko. Ja. Žinai, kad tipo, kažką, jeigu blogai padarė, tai taip ir turėjo būti. Davilė, tu irgi visiškai filinį panas mūsų, ne? Ar labiau mus gal šiuo atveju? Nei to, nei to. Man iš vis jūsų nesąmonės, jūs sako, čia panas, bernas. Jūs skirtingi žmonės. Tai, vaikai. Katink jos, Maika. Vaikai. Rakel, katink, Maika. Viskas, Davilė. Nebebus, nebebus rimus. Nepalikit nespręstų konfliktų. Nepalikit. Jo, aš labai sutinku. Aš tai nemoku. Aš labai sutinku. Nepalikit. Visą gyvenimą po to gailėsitės. Gailėkitės dėl, ne dėl tų konfliktų, kurie buvo, dėl tų, kurių nebuvo. Gerai. Ne dėl tų, kur sprendėt, o dėl tų, kur sprendėt. Dovanojam džempą. Džemperis. Už ką dovanojam visų tam, pirma? Tam, kuris padarys... Tu sakyk, tu su... Jo, žodžiu, mes kiekvieną laidą dovanosim džempą žmogui, kurio komentarus turės daugiausiai laikų. Taip. Anos laidos. Dabar komentariukas su daugiausiai laikų išsikrovė mano. Jūs pasižiūrėkite. Jeigu mes parašom komentarą, surenka daugiau laikų, mano. Negausite. Tai ten buvo, man atrodo, kadangi mes paskelbėm, kad rytais dabar išeis mūsų podcastai. Tai galėtų persivadinti į Labas rytas Lietuvą. Ne. Yeah. Yeah, kings. Surinko 387 laikų. Gerai, vertus džempo. Viskas. Tu, kaip mes dabar, Davilė, kaip gali susisiekti juo per YouTube? Iš YouTube'es parašyti, žinai. Tai galbūt tas žmogus, tai gal parašo į e-mailą? Jo, jeigu neparašysi, džempas liks. Taip, sveikinam baldas A, tau džemperis drenka parašyk. Ja. Tai gal rašo dydį, adresą iš karto telefono numerį. Jo, tai vietoj to, kad ir mes ten... Ir kokią nori džemperio? Vietoj to, kad mes ten rašysim, kokia jūsų didžiamiausia istorija iš kaimo, komentuokit. Šitą mes nenorim daryti, geriau jūs komentuokit, ką jūs norit. Lempinis komentaras ir geriausias lempinis komentaras laimi džemp. Viskas, easy. 5 eurų, 6 eurų džempus. Ko ne? 7. Ir dabar va, gal bus daugiau fainesnių, jokingesnių komentarų. Ja. Labai gerai. Ačiū jums, ačiū, kad žiūrėt. Ačiū Patreonam. Vėl 3 valandas, blėt. Turim už tiem 3 valandas. Ačiū Patreonam, ačiū mūsų remėjom. Ir ką, kada mes filmuosim artimiausiu metu paskutinį etapą nereikalingų talentų, reikia išrinkti. Kiek video apsuėjo, Davide? Daug, turim. Turim, tai gal da ketvirtą padarysim? Ar nepritempinėti taip? Galėsiu pažiūrėti, dar negaliu įvertinti. Pažiūrėj. Nes pažiūrėj. Jeigu bus ketvirtas pusfinalis, tada padarysim dar ir už antrą vietą kokį priziuką. Gerai. Yeah. Nu, fainai, kad jų yra, svarbiausiai, kad padarysim. Einam gerai. Dalintis, einam švest man to gimtadienį. Einam dalintis šneksų, limonadų ir... Va, žiūrėk tau, ko ne gimtadienis, gimtadienis. Nu, stonku. Fainai. Viskas. Zagironų yra. Nu, jezu, kaip fainai. Nu, fainai, nereikia. Čia kažkokiu amerikonis. Labai smagu, ačiū už dovanas, ačiū už tortą. Mes suorganizavom. Nupirko Davilė Salaktą, tą tarčiuką. Ne, Rolka nupirko tarčiuką. Ai, Rolka? Video nupirko. Padarė Rolka, fantazijos dovanų. Aš dabar nieko likų nepadaręs. Sportlendas, Žalgiris netgi mane pasveikino. Va? Tai fainai. Labai fainai, Rožė nepasveikino dar? Ne. Mes sužinojom Rožės adresą, reikia išsiųsti. Jo, ir... Pats nuvažiuosi, na. Į Denverį. Šeiki, lo! Ging, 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 ging.